Sveiki. Sveiki sugrįžę į Lietuvos žemelę. Žodžiu, yra dabar toliau rusai, kurie gamino kontentą YouTube. Ir toksai vienas, kuris visą laiką toksai nepriklausomas, nu, bet labai visą laiką protingai adekvačiai daro intervus ir nuvažiavo į Iraną. Mhm. Iranas yra 40 metų jau gyvenantis ar daugiau sankcijose. Mhm. Ir jisai nuvažiavo pasižiūrėti, kaip atrodys, arba palyginti tiksliau, kaip atrodys. Rusijos federacijai. Rusija, dabar, žinai. Po 40 metų. Ten kalbina jaunus studentus, ar kaip sudėtinga pinigus išsikeisti, kad ten babkių neįmanoma išsikeisti, taip pat dolcius, gali 2000 dolcių savo pasiimti. Iš Aha. dolerių, tipo jų ten vietinis babkės, ten, žinai, tos milijardus gali keisti kiek nori. Į pusę tonas jų pinigų matyti, ne? Kad klesti korupcija visur. Gali nusipirti mobiliakų, yra pardės, pavyzdžiui, ten paskui rodo, žmonės užaugia, įsivaizduok visą laiką, užaugia sankcijose, kiek metų. Nežino, kas yra internetas, Facebookas, Instagramas, per VPN'us jungiasi visi, per VPN'ą gali nedraudžiamą prisijungti, bet, tipo, viskas yra labai stipriai ribojama. Ir jie yra sukūrę tos pačius produktus patys seniai. Tai jeigu, pavyzdžiui, eini didžiulį molą, yra Apple shopas. Bet jisai viens prie vieno padarytas, bet nieko bendro su Apple neturi, taip seniai. Susisinkin, jeigu aš, pavyzdžiui, atvažiuoju iš Europos su iPad, nu, aš negaliu, nes aš Samsung žmogu, jeigu jūs atvažiuoja, tai nebus taip, kad iš to perskrolini į tą fotkę, kad negali airdropinti. Gali airdropinti, iš jų yra iranietiškas device'ą? Ne, ne iraniečiškas jisai yra. Yes, tu išvizduok. Jų device'ai kartoniniai iš vis. Jisai ima cash'ą, jie važiuoja su cash'ą. Į artimiausią šalį, kurioje Apple Store'as superka visus mobiliakus, atvažiuoja čia ir pardavinėja kaip tipo official store'as. Žodžiu, bet garantijos bet tai nėra. Gauna, nieko, tai, bet koks skirtumas, jie gauna tą patį. Dabar, seniai, po kiek metų, bet turiu minį, kad kol visą tai prasidėjo, ten buvo... Bet tik tai super brangiai. Dvigubai, man atrodo, brangiau. Skaičiavo ten tipo... Kaip dabar, tai perki ne kiekvieną modelį, perki kas antrą. Bet vis ten, kiek metų turi taupyti? Problemai. 2000 eurų, 400 naudoti, eurų. Ten naudotų mobiliakų rinką rodo, kokia ten tipo, kad mobiliaką panaudoji saugai, su dėžutė gali nusipirkti, taip apie pražytas viską, bet su dėžutė. Nu, ble, ten tokių. Labai, labai šiaip įdomus. Na, aš kažkaip niekada nebuvau pasidėti. Nebus taip Rusijai, taip jau... Bus dar blogiau. Taip chujovai, bet jie rastin tų hubų, blėt. Jie jau žino, jie iš Kazakstano ten varys viską pirkti. Kazakstane pamatys, blėt, pilnams. Nes su lėktuvais, jie spėjo užsipirkti tai kažkaip tai 13 paskutinių lėktuvų. Tai naudoja savo senus lėktuvus detalėm. Reiškia, nes negauna nei tiekimo, nei detalių. Nei ten kažkokių, tai ten reikalingų komponentų. Žinai, kaip man senelis pasakodavo, kad jeigu turi žigulį, tipo kieme, tai kiti žmonės turėjo po 3, 4, 5 žigulius. Kad turėjo detalėm, ne? Kieme, jo, detalėm. Vieną, į kurį investuoja visas detalės, visi kiti ten vaikams. Žaist, arba ten bulvėms kokiams sėdėti, kad galėtų, net nežinau. Tu dalis tuos minamus įtaisai ir sada mini ir su žiguliu gali pakėmą važinėti. Tai su lėktuvais lygiai tas pats, man atrodo, dabar bus. Ir, bet lėktuvų, taigi detalį žiauriai daug reikia, ten juose reikia remontuoti. Jo, tai jie kol nauji, taip pa viskas ok, žinai. Taip, kas ten, sparnai ir padangas, blėt. Taip, sen kelios knopkai. Žinai, kas lėktuvas... Su pilotu dar. Žinai, koks lėktuvas yra. Ne, bet atrodo, sen bankų nėra. Reiškia, niekas nerefinansuoja ir jeigu bankai veikia plus minus į tiksliau yra bankų nėra tarptautinės bankų sistemos, kadangi labai sunku pasiimti paskolą, nėra yra žinai, kadangi ten vienas ar du bankai kažkokie tai padaryti tokios sistemos kaip paskolos apskritai nėra, tipo, yra išperkama ir paslauga yra išperkama, tipo, ten kažkaip ilgiau užtrunka ir ten turi primokėti, man atrodo, 5 procų prie sumos. Jeigu ten pasiskolini 100 tūkstančių kažkam, tai bus, tai 150 tūkstančių turi galiausiai gražinti. Okay. Kosminė. Bet jie ten nėra taip, kad statusi iš smėlio būstus. Ne, normaliai. Iš vandens, smėlio, mižalų, asilo, šūdų ir mes, man atrodo... Aš manau, ir tokių, bet yra ir Lietuvoje, ir Lietuvoje yra tokių. Lietuvoje? Paskui jo, banko sistema... Medžia Lietuvoje status, ne ką geriau. Pasidarė, kur taip su banko ta kortelė, jeigu išvažiuoja į užsienį, niekur neatsiskaitys, ten tik tai vietiniam naudojimui padaryti. Man tai, aš esu matęs daugiau, kaip Iranas atrodė 70-ais metais.
Tai... O perversmo kažką? Ne, aš... Jo. Iki perversmo, jo. Tai gražus žmonės, vakarietiškai apsirengę, mašinos amerikoniškos, universitetai, dideli miestai, klestintis, pramogos. Bet matai, ten rodo klestėję tik tai aukštesnioji klasė, taip aš, žinai, kas gyveno miestuose ir buvo upper class. Visi, kas gyveno kaimuose, tipo, neturėjo pinigų iš tikrųjų, nes negalėjo taip apsirengti, ten buvo labai tipo keista žiūrėti, kaip giliai tikinti šalis, nežinau tiksliai, kaip čia tas vadinasi visas tas apdaras, kur net ir veido nesimato. Burka arba... Kažkaip burka. Jo. Ir eina pro vitrinas, kur moteris ten tipo su nogais pečiais, tipo žinai pavaizduojamos, ar ten su miniakais ir panašiai. Nu, bet ten vieną rytą, tai kaip aš spadau, tiesiog visi išėjo tikintis. Jo. Ir išsirinko dvasinį lyderį dabar, savo jau antrą, man atrodo, kuris valdo. Ja. Ir tai, visai neblogai jiems sekasi. Bet... tu kaip matai, tikisi. Ja. Va, nes yra... Nu, pavyzdžiui, ką jų padarė, jų vat valdovas, kad antroji vietoj pagal sankcijas Iranas jau atsirado. Nu, pirmoji vietoj Rusija, jau gerai. Ja. Jau žiūrėk, su jais eina šnekėti dėl naftos. Tai vat ką padarė šitas, blėt, Remyga. Veryga, ne Remyga, blė, Veryga, iš daugiausiai gerinčios tautos mes jau antri daugiausiai gerint su visais šitais draudimais. Nu va, prašau jau, blė, jau galim prie krikščioniškiausių tautų jau aš esam realiai. Taip, jeigu Veryga būtų anksčiau atėjęs į valdžią, aš gal dabar su mašina važinėčiau. Sakai dėl valdžios, ne? Grinai, tik dėl valdžios. O nebuvo taip, kad iš vis, kaip tik dėl Verygos, blėt, būtum, jeigu galiais degaliniai nusipirkti, nebūtų reikėjo važiuoti per miškus kažkur. Čia, o gal nevažiuoju, gal tai pakišu. Man reikėjo važiuoti. Jo, gali būt, kad buvo muštynės, buvo, ne, na, tai, blė. Žmonės taip galvoja. Ne, tai žmonės ką nori, tegu galvoja. Aš žinau, bet žmonės, ne, žmonės tau daug variantų davė pasirinkti, bet ne vieną taip ir nepatvirtinai. Kiti sakė, kad gal ten įvyko muštynės ir Stonkus bėgo nuo muštynį. Galėjo tai būti. Ne. Grėsime pavojus muštynė. Gyvybėj pavojus bėgo. Na kur tu ten miškai? Ar tu važiavai į muštynės? Į taip, į taip. Jisai važiavo paimt daugiau žmonių, kad grįžtų ir nugesintum. Varė beisbolkių pirkti. Jo, reikėjo važiuoti ir viskas. Reikėjo. Reikėjo nevažiuoti. Stonku, reikėjo. Kas mes tokie, kad sakytumėm tau? Ar reikia, ar nereikia važiuoti? Reikėjo. Policijai gali pasakyti. Buvo situacija. Mes rolk tau negalim. Policijai nereikia. Mes draugai. Tai padėt norim. Jo. Jo. Nu, tai kaip jums savaitę paskutinę? Nu, gaidys, ne. Gaidys ar zaibys? Zaibys, sakėjau. Zaibys, o kaip tris? Ką? O tau nelabai, aš matau jau, kur vėli tu čia šitą. Ne, man tai labai kažkas gerai. Ne? Ja. Kas atsitiko? Kas yra? Ne, kas nepatinka? Ne, vis gerai. Ne, man atsitiko tas, kad, blėt, pabuvom Lenkijai. Man dabar vis maistų šūdinus Lietuvoj, blėt. Ne? Aš toks nusivėlis lietuviškų maistų. Mes buvom į... Paprasčiausias restoranas. Franšizė. Prasme, ne franšizė. Taigi tau aiškiai pasakė Lenkė. Ne franšizė. 7 taškai varšų. We have 7 restaurants. It's not a franchise. Ne, bet tai manau turėjo franšizę, kad ne iš užsienio, kad vietinis gal. Ne, taip o taip. Tai kas yra 7 restoranai, kaip lietuviškai? Chainu. Chainus. Nu gerai, chainu. Į chaininį restoraną nuėjom. Pavalgyt maistų. Skaniausia pasaulyje sriubų. Jo, ta prasme, užsakėm dvi sriubas, mes tą pačią srolką, Stonkus su žarnom. Žarnom. Žinai, tai buvo number one ir number two mano skaniausias sriubas valgyti gyvenime. Šiaip yra racijos, jo, aš nepagalvojau apie nesu tai. Nesu valgis, mano skaniausias sriuba iki tol dabar yra trečioje vietoje. Vat kaip yra. Mamos sriuba ir tai trečioje vietoje. Nu, pizdablė, žinai, aš visada guosdavaus, kad išvažiuoju į kokią Aziją ir jie ten padaro fa, ten visokius, ne, ten su kalendru. Nu gerai, jie turi čia didesnį pasirinkimą, jie turi seafoodą, dar kažką, jie turi iš ko padarytas sriubas. Lenkiai tą patį turką ir mes, blėt, slyvas, nakui, kriaušis ir bulvis, blėt, viskas. Kiaulė. Ir jie sugeba vis tiek iš šitų trijų dalykų padaryti, blėt, 100 kart geresnius, skanesnius maistus. Mes netgi pirdami jų produktus pas save nepadaro netarti taip. Nu? Lenkiški pomidorai, lenkiškos bulvės, lenkiški agurkai. Na, į bal, blėt. Pasidarė, kodėl likimas mums taip skyrė, jiems kokius bulvinius blynus, kokius mums bulvinius blynus. Mums su grietinė kiaulė sausė arba spirga, žinai, iš kiaulės odos. Pas juos, blėt, nuvažiuoji. Aš dabar šneku kaip rusų kareiviai.
Pas juos namai. Klozetai. Jų klozetai. Jo bandu. Kanaliza. A už to yra ta kanaliza? Bliat. Ką čia mes kalbėjome? Vada? Vada, Andrei. Aš negaliu patikėti, kad trys močiutės, senos, močiutukės, sėdi ir juokiasi, bliat, iš to, kad, sako, atvažiavo šitie rasiska armija. Parodo jinai tą. Talimai rytų. Ir iš talimai rytų. Jo, jinai sako, uvidėli pirmą raz klozet. Nežinali, kak sėsti. Sen, aš taip pat jaučiausi Varšuvai, bliat. Bliat, kur... Pirmą kartą. Durnų nėra. Kaip naglis pasakyti, bliat. Aš Varšuvą nuvarėjau, jaučiausi, kaip bliat, iš Sibiro atvažiavus. Na. Sen, bet bulviniai blinai apipilti su guliašu. No. Nu, čia yra geriausia. Sen, su jie sujungia du patiekalus, nei vienas jų nėra no. ir padarė savo. Vengro. Kodėl mes negalim pradėti junginėti patiekalus, bliat? No, kokius, pavyzdžiui? Mes jau bandėm. Silkė su karamelė. Kievo cepelinai. Jo, kievo cepelinai. Kievo cepelinai. Ulves, viduje kievo kotletas, viduje vištiena. Ir dar viduje faršas. Ir faršas. Ir mork. Korėjietiškos markytas. Da. Jo. Žinai, tas iki korėjietiškos. Aštras markytas. Bet skanu. Dabai. Bet korėjietiškas. Bet lietuviškas. Kimči. Kim. Davai, kimči pridedam. Paimam fucking guliašą su kimči ir su... Ble, bet nedar labai. Aš tai nekas, manau, būtų troškintas, kai būna triedarai, viedarai tie. Triedarai. tai su troškintom įdėti iš pradžių tas azijietiškas morkytės ir patroškinti. Toks vegetariškas pusiau. Lietuviški. Grinai, tie, kas mėsos nevalgo, tikrai valgo kiaulės anusą. Korejietiški viedarai, senis. Su morkom. Su morkom aštriom. Šūdų žarną su morkom. Taip, taip aštriom. Bet davai kažkaip. Blet, kaip skainiai man skamba, Zenė. Pirogiai ir tie geresni už mūsų koldūnus. Jo. Su ta žemaičių blynų mėsa, kaip stonkas įvardyje. Yra tarkis Lidlė, ane, tu radai. Skaniau, nes kartais būna. Ne. Blet, ar čia nuvažiuosiu šiandien. Pirogiai yra Lidlė su melenim. Tik su melinėm, a su mėsytė. Parašykit, prašau, man kas nors į Instagramą žinutę, jeigu matėt kur nors lenkiškų pirogų pirkti, bet su mėsytė. Kokie buvo skanus pirogai tiek visas dienas valgėm. Pakepti. Tie, blėt, nu pizda. Spirgai jau net geresnis, senė. Kur aš jau sėdėjau, o taip, o blėt, ir vakar namuose. Jeigu dar mes specialiai iš principo cepelinų neužsakėm, nes būtumėm užsakę, būtų jau skaniausiai. Kai lenkiai spirgus gamina, kaip Leonardo DiCaprio per krepšininko dienoraštį nuodos tiesiog. su šyla gerai. Gladiatorių, gladiatorių skirgai. Lietuviai veikia su savo virtuvė 500 metų, blėt, užmygia, na. Žiūrėjo, ką lengvė. Jo, va, lietuviai su savo virtuvė yra tas, kur iš paskutinio suolo bandė pažiūrėti, ką pirmam suolio. Jo. Maksliu, pasileng biški, blėt. Jo. Ką jie ten daro? Kažką su bulvė. Ten 6 ar 9, blėt. Senim. Geriausias lietuviškas patiekalas karaimų kibinai, blėt, atvežti, vat. Geriausias lietuviškas patiekalas karaimų kibinai. Nu tikrai, blėt. Ir šakotų šitą turim. Ne, bet visi važiuoja. Žmonės, kas atvažiuoja į Lietuvą, ką jūs turite pamatyti? Trakų pilį ir kibinų pavalgyti. Du lietuviški dalykai, blėt. Pamatys lietuviškas. Čia irgi... Kalkieną? Ne, Baumkuchen. Vokškas. Nu, šakotis. Baumkuchen. Tai irgi nelietuviškas. Jie turėjo tą technologiją viduramžiais, kad kepdavo. Ką mes savo turim? Skruzdelyną. Skruzdelyną? Ir liliput. Liliputą. Midžetą skurim. Kastinį gal? Zuikį. Dibarščiai. Šaltibarščiai. Šaltibarščiai ir tai, man atrodo, pink sup. O ne lenkiška? Mūsų? Nu, Lenkija. Lietuvai sėksim, bet Latvijai kokią nors pilnį sugalvojo. Žinot, kad Lenkija cepelinus turi blėdės? Jo. Savo cepelinus. Ahujieni, ahujieni. Garantuoji. Nuotraukai buvo ahujieni. Mes dar labiau blėdės susinervintumėm. Pasiemėm skaniausios ribos pasaulį. No. Jie atnešė tokiam zaibys indukė. Stonkui iš vis atnešė tokį pastatymą tripojį su katiliuką, tokį kabantį kaip ragana, kur verda tuos žvakutę. Bus vlogi. Bus vlogi. Jo, atnešė mums tą sriubą. Jau taip jinai yra geriausia sriuba pasaulyje. Dar atnešė pakeptos donelės, kilbasą sugrilintą, supjaustą ir kiaušinį su krienais dar. Jo, ribos. O tas sriuba paragavus sriubos, dešelės, kiaušinį, blėt. Na, taip. Gal 4 eurai tas ekipažas. Visam restoranui. Ant savikaina. Sen, ir tai įmonė, ir nieko. Rūsus, blėt. Labai, labai, labai. Gerai, varom savaitgalį vėl. Į Varšavą?
Labai patiko man. Portugalį, aišku, geriausias žuvies pasaulio valgiau šią savaitę. Ai, tu gali. Gali. Nu, gali. Buvau. O. Dvies šalis buvau. Aš irgi dvies. Nesitsatskinu. Jo, man te. Aš Maltai. Geras įfūdą gavai, Maltai. Gavau geriausių pasaulyje kepenėlių triušių. Va. Kur nuėjau, pabaigiau. Žinai, kur aš pirmą kartą su... Seni, bet mes atrodo, blėt, žinai, kaip 15 metų pirmą kartą pavalgai pas kaimyną motiną, pas draugelio motiną. Mm-hmm. Viską valgai ir, blėt, jau trebančiam. Kaip mielinius blynus su grietinė. Mes tik išvažiuojame į užsienį ir iškart paragavom kažko skaniausio pasaulyje. Kaip, blėt, išvaikname kažkokią, blėt, ištrūkį. Černobilio, blėt. Kur pats nuo 12 atrodo sriubą virėmės, blėt, nežinodami nieko sriubą. Man, žinai, kas... Kurio darydavai tiesiog vandenis česnakais pavirdavai. Ubagienę valgai. Duoną cukris ir matuoja iš krano, blėt. Mes ir panuvarėme tokį ten restoraną. Mažas kambarys, gal tokio dydžio, kaip mes dabar kurie... Čia Malta paskui. Jo, Malta, gal netgi mažesnis. Ten kokie 5 staliukai, atvarėm, sakom, galima sėsti, ne, sakom, kitą dieną ateikit, užsibukinom staliuką, 9:30 vakaro, tik tai buvo vietos, bet gerai. Toks populia, ne? Jo, nes, nu, jie padaro... Pro rusų paradą neteka praeiti. Ne, ne. Tūkstančio mašinų. Ne, ne, ne. Ne, taigi čia ne Kipras. Žinau, bet Malta nieko panašaus. Ne, nufilmavau irgi, kaip žmonės... Ant namų, žinai, kur Izraelija krauju išpiešė, ten, kaip ten buvo, ką išpiešė krauju, kad... kad visų žydų namus, krauju. Jo, kad jų vaikai nemirtų, o jų tiečių vaikai mirtų. Ja. Tai tie namai labai panašus į Izraelio, nes viskas padaryta iš tos maltos limestone'o, iš to geltono. Viskas vienodas spalvos ir taip, kaip žiūri, tai toks turi Izraelio vaibą, žinai, nu, nes vis tiek kažkur jau toj pačioj plotmėj. Ir jie ant savo durų su nitrūka išsipiešė, kas palaiko Ukrainą, vieni vėliavėlės, bet kiti tiesiog išsipiešė vėliavas. Tai mačiau, kaip gatvė žmonės surinkinėja irgi paramą, žaisliukus, ne taip, kaip mes, žinai, nes jie šipin reikia, pas mus gali sėsti mašiną ir išvežti, bet vis tiek, visur viską daro. Bet norėjau ką papasakot, kad tipo, žinai, kur pirmą, kur nueini ir kažką paragauji ir tai esi paklausė, koks nors šefas ir tu pasakai, kad, nu, tarkim, labai ant skanaus dūmo buvo rūkyta. Mm. O, tu pastebi, žinai, kur kažką pastebi, tai pavalgiau aš ten tokių kepenėlių triušienos, labai tokios plonos, skaniai išmuštos ir su tokiu raudonų granatų ir raudonų vyno padažu, kur ten duonytė. Kaip balzamikas, tik tai granatų man tada, jo. Ir aš pavalgiau, žinai, ir man kepenėlės labai patinka, ir aš tą suvalgiau, ir baigiam vakarienę, ir aš tą šeimininkę sakau, žinot, sakau, man atrodo, ne, sakau, ne man atrodo, aš esu tikras, aš valgiau pačias skaniausias kepenėlės so, savo gyvenimą. Žinai, aš įsivaizduoju, blėt, etiudą įpiso ten. Jo, ir jinai. O, blėt, those kepenėlės. They were fucking amazing, blėt. Amazing, jo. Formulė 1. Formulė 1. Worst. You know? Yeah. Like the best. This kepenėlė are like liver. Yes. Are like USA, blėt. Oh, best. Ir aš jai pasakiau, ir žinai, kur jinai, nu, turistai labai skanu, Jo, ir aš jai pasakiau tą ir jinai taip. Jo, nes... You think so? Yeah. You think so? Yes, you have status. Prašau, yes, I'm an actor. Ne, nesakiau. Sako, yes, mes irgi taip manom, kad čia yra skaniausias kepenėlis. Tai gerai, mes irgi taip manom. Man atrodo, čia skaniausias kepenėlis. Nu, tai mes žinom. No. Jo, rašė. Lenkijai paragavai kepenėlio? Ką? Lenkijai ragavau. Jo, ragavau. Šlaunėlį, blėt, ragavau. Ne, neragavau. O šito, tu gali su vyno padažu valgyti dalykus? Jo, ten alkoholis išgaravęs, mano tikėjimui. Išgarina. O jeigu prie kalėdų glutės tos, kur per iki karštą vyną išgaravęs ten alkoholis, ar... Tu išgaravęs. Aš sėdu į taksą išgaravęs. Kuri prie katedros išgaravęs. Hitlerą saliutą taksai darau.
Negaliu, nevartoju alkoholio ten, kur. Ne, aš nebėjau, kad tu nevartoji, bet Matot, aš dėl padažo man buvo neaiškuma. Ne, padažiai išgaruoja, taigi lieka tik tai skonis. Ten 2 valandas verda, ne, padažiuką. Ne, greičiau išgaruoja. Temperatūra, priklauso temperatūra. Ja. Na, aš tai grįžau, blėt, bandžiau čeisinti sribų, aš 2 dienas ribas, kur jau ne. Savo kombinavau, blėt, žinai, kur burokėlius, sukupai 6 ribas užsisakau, blėt. Blėt, nebuvo. Ja, ja. Nu ir ką gavai? Tai blėt, sen, pas mus Lietuvoje burokėlių ir kopų. Skaniausias ribas Lietuvoje ir iš gruziniškų restoranų. Arba iš ukrainiečių, iš borš, arba iš... Visi, kas lietuviškas ribas pardavinėja, tai toks, žinai, šonkulį vieną tą. Jo. Jo, jo. Ir parašyta. Pakiaukitės pezantui, blėt. Kopustienė su šonkauliu. No. Tas šonkaulis seniai toks atrodo išvirtas, suvytintas. Jo, jo. Seniai, tas šonkaulis būna, kur lieka, kai užsisako kažkas barbekiu šonkaulius ir palieka tas kaulus, tiesiog sumetai tas riubas. Jo, jo, jo. Čia, vat. Jo. Nes tu mėsos negauni, gauni tik tai tą plėvelę aplink, katra, kuri apsikabinus tą laiko kaulą, žinai, tai mėsa nupjauta. Kur neina, nu gram. Mes dar atsiminkai Lenkijai bandėm išmušt, blėt, jėga receptą iš tos padavėjas. Jo. Iš ko padaryti? Žertvą. Raidau. Yes? What? You know, it's raidau. Ne. Šečko. Galiu užrašyti gal kažkai šečko. Toškė. Tu let galvoju, aš parvešiu šitą receptą į Lietuvą, atsidarys, blėt, vienos ribos restoraną. Išsilaikytų Vilniuje. Aš garantu, jeigu tą sriubą servintų, išsilaikytų restoranas ant savo kojų, jeigu vien tą sriubą servintų, blėt. Sakai? 100%, na. Katlėvių sriubinė. Su mūsų reklama. išneštų, kaip mano vytintam. Tu na, nesamu. Durns, tu šiandien. Čeiniukas jau seniai, va taip. Pas mus salotų nėra net, blėt. Kada valgėt paskutinį kartą skanių salotų? Lenkijai su kepenėlėm. Jo. Ne, nu yra skanių salotų. Ir, kur? Kur dabar pasakyt? Prieš postę man, pavyzdžiui, skanių salotų. Užsieniai užpisė jau. Užpisė ir neskanų yra skirtingi dalykai. Nu, dar antrą vietą pasakyk. Gerai, stebuklose. Neveržai namus. Gerai, tada, o šitas, sriubos diena, sriuba, esi užsakęs? Viena gera yra. Kuri? Kopenhago žuvienė. Pasižiūrėsi ten. Kur su vėžių odėgėlė mano. Jo, nu ten, kur 15 eurų. 15 eurų 105 mililitrų. Šiaip aš dabar senę figieną sriubą nusipirkau, kur japoniškas ramenas, tipo, iš... Tu, tai tiki, blėt. Atsiustas iš Kinijos. Atsiustas iš Rusų. Ir toksai creamy irgi, žinai, tipo, ne korejiečiškas, o toks creamy su tokiais... Blet, ilgiais tiesiais makaronais, nu pizza, kaip japoniškas žinai. Ilgiais tiesiais makaronais. Makaronais, regiriai makaronai ir kriminiais. Blet, vat labai geras sriubas, o ne teks. Plikoma tipo? Reikia biškį pavirti, lengvai, porą minučių. Kas ten konsistencija, ta prasme... Iš kur ta konsistencija? Miltai? Klasika, milteliai, bet makaroniukai tiesūs. Seniai, mūsų kokybės standartas yra geriausi ir miltelių užplikom, blėt. Ja. Pačio yra mum, vat Rolls giri tokia per nacionalinį transliuotoją. Japoniškus miltelius. Kaip skaniausiai sriuba, miltelius ir spagečius užplikom, blėt. Iš Japonijos. Pailgi tie tiesų tai toks aš tautiškumas. Tautiškumas. Ir tiesus ir Jo. Aš visą laiką, aš atstovėdavau Lietuvą, blėt. Man tik tai kažkas pizdavo protą apie Lietuvą, aš sakau, čia mes, blėt, maži, bet galingi, blėt, turim viską, nakui, maistas geras. Pratai, kad... Dabar nieko, nakui, aš nebesakysiu, blėt, šudinai, visi valgom, blėt, kažkaip bib žina, blėt, turim liktai maistingus dalykus, bet mes jį sujungt nemokam vieną, blėt. Jo. Turim kopustą, huieną, Ahujena daržovė, blėt, neišnaudojam visiškai, blėt, sugebam tik ištušint, kad visas naudingos medžiagos pistų gazą ir tiesiog kaip stiklą valgom, blėt. Ja. Tiek pat naudingų medžiagų, kiek stiklė, blėt. Rauginti kopustai zibis yra, va, va vieną mokas. Viskas, blėt. Ir tai sauerkraut yra čia vokiečių dalykas, jos netgi per antrą pasaulinį vadina krautais, nes yra sauerkraut, tai yra rauginti kopustai. Net nenustepčiau, kad nupisam nuo vokiečių, blėt. Vakar nusipirkau sauerkraut, savo, kad turėčiau, nes, blėt, kodėl aš galvoju, Parvažiavau, vat, Lenkijai, visur, kur išvažiuojam, valgom tos kupustus, ir taip tūšintis man patinka, ir taip patinka, kai būna garnyras. Kodėl aš, blėt, savo šaldytuvę neturiu? Žinai, kur kibiriukas? Net ne. Kur kibiriukas prieini, ką čia, blėt, žinai, kur būna, atsidarė šaldytuvą, ką čia valgyti? O, šakutė.
Bliama, bet aš tu pažiūrėjau visada, o pas tai nebūdavo? Ne. Aš net važiuodavau specialiai į Halės turgų. Halės turgų moteris parduoda iš didelių šitų bačkų ir tu gali viską paragauti dar pats. Man patinka. Ištraukia ant šaukščiukų, tai va, su pirštu, senė, geriausia, kur nai. Jo, jo, va, imk, paragauk. Pirštas ant viršaus, nu, paragauk ir gerai ten. Aš... Duodas, nu. aš esu ėmęs iš rankų moteriai kupus bet užsidėjo švarę pirštinytį celofaninį. Na, jau čia švarę skirė. Gerai, dėkite. Aš tai nebent, blėt, padarysiu Friedą, pizdu. Vienintelis, blėt, brandas, kuriuo dabar labiausiai džiuojasi, yra Ilzenbergo dvaro ūkis. Ahujenai, dar viską galima užsakyti namus. Kiekvieną savaitę, aš sakau, iš jų ir rauginto kopūstų yra, airanas sumėta. Iranas sumėta, ko gėrimas tas? Jo, pizda kaip skanu. Ir viskas pas juos gaminta, tu prasme. Jie patys ūkį savo dar pasidomėkite ir nuvažiuokite, jie, tu prasme, gražiausia vieta Lietuvoje. Jo, jo. Nieko aš čia, tiesiog pasiūlymus. Dabar... Už tai nieko negaunu. Bet gausi. Ne, ne. Negaus, nu kur jis? Kur jis? Oi, po dvi kelionės per savaitę gali nusipirkti. Ne, tik tai, kad pist reikia ten į pačią šiaurę, jau ant Latvijos sienos, tai ten kartą per metus nuvarai, žinai. Ten netgi Latvija gali nueiti, ne, kažkaip. Ten, tipo, jiem priklauso sala, ežere, kuri pusė Latvijai priklauso pusė Ilzenbergo, nu, tipo, Lietuvių. Ten mūšiai vyksta dabar. Jo, jo, ten, ten Latvijai tuliką nematė. Ilzenbergo dvarą atbėgu pašykti ir varo į Latviją vėl. Ne? Jo, jo. Ilzenbergiuk. Telegram skaičiu. Blemba, blemba. Gerai. Ne. Žinot ką, pala, tu saky, kad tau parašytų pirogį, kur gauta, ne? Aš norėjau, parašykit man Instagramą, jeigu kas nors žinot, kaip galima pasimokyti sribas daryti. Pavyzdžiui, knygą kokią turit, ar skaitėt, ar puslapį kažkokį. Aš Betas net klausiu, Nicholson. Kau Betą. Ar yra kokia, ne klausiu, ar yra. Sakau, Betą parekomenduok, kur sribų kokią knygą. Nu, blemba, nežinau. Žinai, kur net sulaužiau Beatos kompiuterį su klausimu apie sribas. Kur, bet su to, aš net nebejoju, senai, kad Beata išleis kitą mėnesį knygą su sribom. Žinai, su sribom, kas yra šiandien. Aš, blėt, pirmas įleis stovėčiau. O po to jau ką... Daryt sultinį pirmą, ne? Jo, pirmą sultinį reik pasidaryti gerą. Bet žiūrėk, man pavyzdžiui, nežinau, rūkštinius riba lietuviška šiaip? Lietuviškai jaučiu. Man rūkštinius riba sen yra topčikas, pavyzdžiui. Aš man rūkštinius... Neblaga. Man agurkinė. Su avižėlė. O žinot, gryba tokia avižėlė? Bet man mačiutė tai vadin, gali būti, kad visiškai kitaip. Gal tokie kaip čempionioniukai, tokie, bet tokie stipresnė skonė. Tokie mažiukai būna konservuotisis pardavinė. Tai su rūkštinėm kiaušiniu ir tomu avižėlėm. Vat jo, vat tas ir buvo. Agurkinė jums zaibys. Bet ir dabar, žiūrėk, nieks nebet agurkinės su tom kruopom. Žiūrėk, pabūsi mėnesį Lietuvoje vėl tas sriubas bus zaibys. Jo. Dabar man tik dabar šūdus žvyris, kad mes bus kad niekas ponės. Nebedaro sriubos kaip anksčiau, aš atsiminu močiutę, blėt. Mama daro kaip anksčiau sriubą. Pusę keulės išverda. Ne, sakau. Ne, nu blėt, perkas loiniką, įpisa į vandenį, užpira karštų vandenį, blėt, ir pulės įmeta. Dar yra tam. Kur iš loiniko yra. Močiutė. Bet ne šią savaitę. Mano mama, pavyzdžiui, aš kaip parvažiuoju, jai svarbu, kad nebūtų neperliesiai, žinai, būtų. Aišku, deda ne jautienos šonkulius, kiaulė. Ir, pavyzdžiui, išverdas sriuba, mano mėgstamiausia yra raugintų kopūstų sriuba pas mamą, nes, blėt, kopūstėlių sriuba ir jinai Ji išverda, pavyzdžiui, ir jeigu padeda kažkur, kur atviesta, tai aš atvaru sribos, tai pirmą turiu, žinai, kaip ekite prasigrėžti per riebalų sluoksnį. Va toks va riebalų sluoksnis, ir ten daug to šonkauliuko, kopūstai, ir dar jinai deda spirgų, petelnį išlydos spirgus ir dar į tą sriubą, kur ten... Nu žodžiu, ten žemaičio... Aš manau geras ir žiauriai. Ir dar bulvės, kai verda... Tavo mama labai skaniai valgyti daro, iš tikrųjų, aš kai atsimenu, nu labai. Ir kai verda bulvės kopūstuose, tuose yra rūkštis. Ir jinai ta rūkštis kažkaip aptraukia ir bulvytė gaunasi tokia kietesnė plėvelė, o vidus toks minkštis. Kaip būna pakepė orkaitį taip gerai, ne? Nu kažkaip. Kur viduj labai fluffy tipo, o iš išrės crusty. Jo.
blėt, kaip skanu. Tai man čia geriausias sriuba. Vaikams yra bulvinė, bulvinėlė, kur yra tik riebalai, perlinės kruopos. Bet viskas buvo sprendinti? Ne. Ir dar grietinės ant viršaus ir ta mėsytė. Įmi keulę, juoda duona, garstyčio ant viršaus, tas keulės lašinius mėsą ir užkainį. Ir dar agurkėlį. Ir miršti nuo to, kad čia cholesterolio sustoja. Bet jaučiu, kad senstam, kai antrą laidą vieną pamaistą. Mes valgyti norim. Lygiai pavalgyti, blėt. Nieko, toj mes pavalgome, aptarsim dronus, blėt. Rūsų dronus, blėt. Chebrytė, jeigu jums yra kažkas tai skoloj, nepamirškite, kad ir nepraraskit vilties. Nes dabar dažnas atvejis, kai žmonės kreipiasi, kai net darbdavys neišmoka algos, tai jums gali padėti eskolos.lt. Iš tikrųjų, šiaip labai sudėtinga situacija yra, nes yra didelė infliacija, aiški ekonomikos ateitis yra neaiški. Ko gero, visi savo kailių pajuto, kad kažkas pradėjo taupyti, kažkas nebedamokėti, kažkas nebevykdyti savo pažadų. Kažkas kažkam pasakė, kažkas prisibazarina, kažkas sakė, atiduosiu, bet... Duosiu, neduosiu, kažkas pelnėte, kažkam nedaėjo, kažkam sakė, paskolink pem, įkrito, nepakal. Paskolink pem, atiduosiu 100, blėt, žinai. Tas tą pasakė, Bibi žiūri, kad esi be pinigų, į dabar kur kreiptis. Yra, blėt, kur kreiptis. Kreipiesi, eskolos, įmeti visus duomenis. Iš valdžios nelaukit pagalbą. Ne, žinai, valdžiai, tai deputatai ir, blėt, va, firma. Jie nemokamai išanalizuoja jūsų skolą, per vieną darbo dieną nemokamai jums duoda atsakymą ir daro atsprendimą. Nėra tenka taip, kokie, kad ten begalviai sėdėtų, ten normaliai mokslus baigia žmonės. Su akiniais, popierius. Ačkariukai, ten visi advokačiukai, viską jie ten tvarkingai gerai padaro. Nėra taip, kad žinai, kaip senais laikais, kad čia atvažiuoja, duodu pizdį pasiemą skolą. Ne, civilizuotai. Ir nesvarbu čia. Žinai, turi skolą Lietuvoj, dabar reikėtų kažkur kažkam važiuoti, kažkam skambinti, kažkas, žinai, tą skolą išmažinėti. Nieko. Dabar va, duoti zvanoką, tau atsiunčia meilą. Visam svarbu, pasaulį. Visam pasaulį gali surasti. Nesvarbu, kurioje vietoje yra. Bam, jis jau žiūrėk, jau tau skolelė bašliuoja atgal. Taip. Ir atsiprašo dar. Ir atsiprašo. Ir ateis atsiprašo. Ir nesvarbu, įmonė arba ar kažkoks šiai bachurėlis ar bobikė, nu, iš visų ištrauks. Mint. Kad ir mintis gal jums. Kad ir dak, maži aparantis. Kėmikas skalojimas. No. Tai išieškodami visame pasaulyje galite ir darbo užmokesčio, iš bankrutuojančių darbdavių galite pasiūlyti savo skolą jiems iš karto nupirkti arba sumokėti pinigus ir pabandyti ir prašyti išieškoti. Skolos platforma labai lengva naudotis ir susiejami ir su teisininkais stebėti išieškojimo procesą ten taip pat galite ir be ilgų teisinių procesų galite atgauti savo pinigus. Įdomu, ar jie turi tą funkciją kaip, žinai, kurjeriai. Ja. Tipo, jūsų siunta jau yra paštama. Taip. Jūsų babkės jau išėjo. Išėjo, bet dar nesvaikščio. Dar jūsų neįkrito banką. Su nuolaidos kodu vėl tie patys gausite 20% nuolaidą skolos išieškojimui. Kaip ir sakiau, nuolaidos kodas vėl tie patys. Valio. Kokie. Klausyk, ten du video yra, vienas šitas ir vieną, nu dar pažiūrėsim. Aš jau matau, blė. Žiūrėk, aš pasakys, prispažiūrėjau, aš nematys šitą video. Aš mačiau, kad yra šitas video, bet per visą šią savaitę, kadangi buvome švarę, jo, nežiūrėjau telegramą. Čia buvo pirma savaitė, tiksliau pirma diena netgi, kai neperskaičiau kiekvienos naujienos. Tai biški, esu atitrūkęs greit savaitės. Ne, nieko nedariau, žiūrėjau, ką vėliau. Aš vakar prisivijau. Ką vėliau aptarsim, žiūrėjau Pachmotos YouTube video. Gerai. Ir vėliau išnekėsim, jo. Kas per savaitę nutiko svarbiausia? Nu, tai, žinai kaip, jau per savaitę dalykas toksai, kad, sako, karas tęsiasi, nu čia, žinai, bet be viso to, kad karas vyksta dabar jau į Kijevą sugrįžta žmonės, labai stipriai didelė žinutė davė Borisas su Zelenskiu, kad pasivaikščiojo po miestą, kaip pats... Makronas pederastas nemato reikalo. Ir dabar, žinai, kas deda live video, čia šiandien žiūrėjau Karlo linkėjimai, Tarandukas, kuris labai daug veža ir rūpinasi, ir matų linkėjimai, kurie vakar irgi kepė dešainius,
Ir surinko irgi labai daug paramos. Paramos įvairiausios, ten nu, daug labai svarbių dalykų. Žodžiu, tai jų video yra, žinai, ten dukas grįžta iš Kievo tiksliau, žinai, tai į Kievą atvažiuoja labai daug žmonių. Tai grįžta gyvenimas, atsidarė 400 ten prekybcentrių vietų, parduotuvių, ne, prekybcentrių verslų. Mhm. Grįžta verslas, grįžta gyvenimas, grįžta žmonės, nes dabar persikrūstė į rytų frontą. Ja. Karas, kažkas sako, kad bus antra banga polimo, bet labiau gal tai yra kalba, kad jau vyksta 3 dienas. Tiesiog tie, kas kareiviai išvykė yra ilsis ir bus gal kažkoks tai pastiprinimas, bet niekas nenuslobo. Toliau jo, invalidus negalė žmonės jau pradėjo kviesti kariuomenę. Nu čia, sakė, aš teisybė, kad FSB 150 atleido ir suėmė. Pa, nu, matai, pats iš Rusijos negalima gauti tokios informacijos, žinai. Tai, bet galima, iš... galim patvirtinti. Jo, ir plus ten viena iš kažkokių vadų, kita pavardė laiko kalėjime ir tardo, ne tik kad atleido, jos suėmė, jiems yra baudžiamoji atsakomybė už... Ai, jo generolą naują paskyrė, ne? Karui naują kažkokį jo. Ten... Jo. Generolą paskyrė baisų, šlykštų... Tai negali būti, kad jiems kuris... gerai, kad jie visus, oi mes visus, ant tiek viską įvykdėm, visus užduotis, kad net naują generolą paskirti. Ja. Tas jau viską padarė. Ačiū. Ačiū. Ja, ačiū. Labai gerai pabarėjai. Pirmą etapą. Va, net žmonės į Kievą grįžta. Ja, ja. Jau viską jau tiek ja, ja. Gerai. Ten nacifikavom viską. Jo, viską. Kievą. Dabar paimsim tas, kuris Sirijoje ir Čečenijoje žudė ir sprogdino šaudė ir privartavo. Gal jisai dar vat vieną kokią kitą. Ja. Jo, tas, kur dabar naujas punkt. Atvaro, tai jisai... 5 kartus iš... Buvo Sirijoje, kai prasidėjo karas, kai Rusija atėjo padėti režimui, tai ta teritorija, kurią buvo užėmęs diktatorius prieš sukilėlius, išplėtė 5 kartus. Tai pačiai žiauriausiai, išlikščiausiais, nežmoniškiausiais būdais. Tai dabar šitas žmogus vėl vadovauja denacifikacijai. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, kas gal geros tokios naujienos, nu kiek gali būti geros, bet... Bushmasteriai atvažiavo australų. Kas man tai atrodo, yra? Šarvuotos mašinos. A. Ginkluotos, apšarvuotos mašinos, kurios gali pervažiuoti per miną ir nieko neatsitiks viduje sėdintiems žmonėms. Tai nu, baisus dalykas, kur lyginant su šitą ginkluotę. Sen, aš jau matau, čia toks, kur tu gali nusipirkti Akropolį 3D puzzle. Ir kur jo. Ilgiau laiko užtruktum dėliot, negu Sen, kad tie rusų. Kur ant gatvės pardavinėja tas, žinai, blėt. Kur taip į orą gali, blėt. Ja, ja. Vulėdinėjai orą. Dar kas, kad tankus pradeda gauti jau... Lenkai išsintė taip. Lenkai ir slovienai. Mhm. Ar slovakai? Slovakai gal. Slovakai. Blėt, visą kaip Latvija ir Lietuva, nu, ne šitas dvi šalys. Kaip mes šitaip nesusigaudom, blėt. Kas šitaip yra? Čia, ne, yra Čekoslovenija ir Čekoslovakija. Ir Lenkoslovakija. Dvi šalys. Tai šitas tankai, lėktuvai, prieš raketinę lėktuvinę gynybą, S-300. Svarbiausia naujiena vakar tikriausiai šiaip tokia kare. Buvo naujausia, kad lietuviai pirmieji vėl pasisiūlė apmokyti ukrainiečių kareivius, kaip naudotis ir kariauti, kaip naudotis NATO ginkluoti ir kaip kariauti pagal NATO standartus. Ir pati svarbiausia naujiena, jau ko gero šyri čia perskaičiau, kad galimai birželio mėnesį Švedija ir Suomija stoja į NATO. Kad apeliavo jo ir vasarą nori įstoti. Tai jo. Kaip ir įstos? Žiūrėti šitą? Aš labai gerai, gerai žiūriu. Tai Suomiai buvo visada apsišykę, bijojo įstoti dėl to, kad manau buvo pagrasinę rusai. Ne, manau, kad jie apsišykė buvo. Manau, kad jie buvo, jie buvo pakasnos pagrasinta pasakyta, kad jeigu įstosite NATO. Tiem ir dabar grasina. Nu tai jo, bet dabar suprato, kad NATO būti geriau negu nebūti. Mhm. Negalvojat, kad gali kaip paklibinti. Suomis. Nepaklibins. Ką ten? Neklibins nieko. Neklibins jie nieko. Man, ble, aš vėlgi daugiausiai, ką žiūri per seneną, tai, nu, žinai, viską, ką telegramė, tai visi žinom. No. O ką aš galiu kažkam kitam pasakyti, tai nebent senenę kažką mačiau. Ir senenę kalbėjo apie Putino charakterį ir, tipo, nu, jis, tipo, supranta, Jis labai paprasto mąstinį, jis supranta jėgą, blė. Žinai, čia daug kas sakė, bet nieks neįsigilina į tai. Jisai
stumt tiek, kol leidžia, tipo, stumt kažkas. Jeigu tik tai biškį atsiranda pasipriešinimas, jis sustoja. Yeah. Ir tą labai gerai rodė Turkijos prezidentas, kai nupisoja naikintuvą ir baigėsi visi cirkai. Jisai stumė Obama, blėt, Obama ten prisišykęs pagal, nu, kur ten žadėjo, blėt, pabalti, nu, žodžiu, čia... Nežinau, kiek čia oficiali, bet Obama, jeigu Obama būtų buvęs ten ilgiau prezidentas dar, nu, tipo, jeigu būtų galėjęs būti, pabalti nebūtų labai gerai. Nes jis tas į kompromisą tokį linkęs. Nu, tai vat ir Makronas stumdo, jisai, žinai, taip paskambinėjusiam, kaip, blėt, buvusi merga kiekvieną dieną. A ką tu, Vladimirai, šiandien? Tai... Toj ką, blėt, atjungsiu dujas, kurą? Jo, nu, tai... Sėdėk ir tylėk. Nemanau, kad Putinas, nu vis tiek jam svarbi Rusijos ta gerovė, blėt, o kovot su NATO, tai Rusija baisiai. Manau, jo vieno gerų metų. Jisai nebijojo pilti Ukrainas, nes, nu, tipo, nu, neturėjo brandolinių, žinojo, kad NATO turbūt jau matė geriams. Trumpas ką pasakė? Trumpas oficialiai kandidatuos 2024 į Amerikos prezidentus vėl ir pasakė, kad Amerikos galvutis vis tiek galingesnis negu Ruskiai yra. Blet, pasakymas gerai. Taip pasakė, jo. Tai, tipo, nu, pisk, mes pisim jums. Nu, gerai. Nu, kiek aš gerai. Geras pasakė. Šiaip, kad Prancūzijoje rinkimai irgi vyksta, matėte, ir nema, ir toks jo. Viskas, kas eina. Kaip dar kitaip vadinama Makronas, pralaimė, dar kitaip vadinama Putino šliuha. O kodėl Putino šliuha antroji vietoje yra? Aš nesuprantu. Pažiūrėjau. Nes prancūzai pohuje. Einam nakui tie prancūzai. Jo, prancūzai. Dar pisa jau, rimtai. Sen, jie niekada nebuvo, blėt, gerai atsistojo į tinkamą vietą, blėt. Pasiduoda, blėt. Kažkokie jo, nevyk, diktatūra, blėt, pasiduoda. Sen, per patį karą, tu, blėt, dar rinkiesi tą pusę. Kaip įmanoma, aš esuprantu šius. Kažkokie kurva liaušiai. Kur? Šolcas, žinai, ką aš duosiu Šolcui tą, kad jis, nu, blėt, jis bando tą išspręst tą, ką Merkel energetiškai, nu, jis vis, dabar jis negali atsisakyti, Vokietija negali atsisakyti energetikos, bet, nu, tipo, gerai, žingsnis po žingsnio, taip atsisakysim, aš tikiu tuo, jeigu jis sako, kad taip atsisakys Rusijos energetiką. Prancūzom pohui, vapšė, blėt, ne, man sūriai gaminti reik dujų, blėt. Taip. Nes be mūsų sūrio pasaulį, be Ukrainos pasaulis gali egzistuoti. O kas daugiau be mano sūrio negali pasaulis. Dom Perignon, blėt, rusai, viso, mes ir daliau. Aš dabar suprantu britų sąjungos. Aš suprantu. Jo, jo, jo. Fuck you. O pasirodo britai achojaniausi. Visais laikais britai achojaniausi. Bet sen, ne. Achojanas, blėt, su fuckais, blėt, visur eina. Ir čia yra geriausia, kas turi, kaip viskas atrodo. No. Jų drąsa, sen, niekas taip labiau neįkvėpia, negu jų drąsa, aiškus ryštas ir pozicija, blėt. Man žinai, kuo britai dar patinka, nes vienintelė šalis, kur turi huevesnę virtuvę negu mes, blėt. jie neturi signičių patiekalų. Ja. Turi fish and chipsą. Nu, turi pudingus kažkokius. Ir mes Lietuvoje geriau darom. Turi vieną gerą dalyką, kraujinę dešrą. Labai, labai... Geriau už vėdarą. Tikrai geriau. Man ne. Geriau. Gerai, tau geriau, ne, man geriau, ne, bet tas nėra pats. Nėra to kvapo tokio šiknos, blėt. Vat, bet to šiknos kvapo, tai čia ir koks tau vėdaras. Koks šito vėdaras. Pirkši kraujas. Jo, iš šiknos kraujas turi bėgti kruopų prikišį. Telemoto biletą laižyti. Jo, baisu dabar kas darosi, matėt, kiniečiai atsiuntė serbams irgi raketų kažkokių. Žemė oras, tai gali būt, kad serbai jas duos rusams tiesiog, tai, nu, realiai per šitą, tai turim tokį šlykštų pūlinį, tai aš teisybę sakiau nuo 95 metų, kad serbai ir gaidžiai, jugoslavai gaidžiai. Juga gaidžia. Jo, man tėtis taip išmokė ir aš tai taip ir sakiau. Ir Vengrijai rinkimai. Man labai įdomu, kam Lietuvoje juga patinka. Juga? Serba. Niekam. Neįsivaizduoju, kam. Niekam gyvenime. Kas labiausiai nemėgstamiausia šalis turėtų būti jaučiu. Vien serbs yra geras. Koks? Jam, tai tas antivakseris. No vax joke. Ai, Džokovič? Ir tas, kur žie, bet rimtai. Nu, tai vakseris. Na, ne, jo, kažkoks pilį gyvena, kur jis pisnėjasi. Nu. O vengrai? Senio, ką vengrai? Paprastesnis, jis pilį turi. O ką vengrai? Geriau nečysti man. Nečysti, ne, vengrai. Lenkai iškart sako vengrams, pašaus, ne. Mes jums, kaip. Pizda. Aš taip gailiuosi, kad mes nepasilikome ilgiau Lenkijai, mes galėjom nueiti tas futbolo varžybas, kur, blėt. Į Lechiją, jo. Kur Putino ant... Taip.
Ankelpė. Ir siūliau, davai, pasiliekam, jeigu fulė bus. Galim grįžti, senis. Va, sėdam vakare, būsim jau. No. Andrelis. Va, jo. Kūra užpilam. A ne? Blėt. Nu kiek trukti? Iki Lenkijos nulėkcijas. 8 valandas, a ne? Iki Varžovas? No. No. Taip, stonkus pasakos istorijas, juoksimės. Jo, aš... Kaip visada kelionės, aš neįl. Istorijas pasakos. Geras istorijas, geras laikas su draugai. Ja, buvo laikas, kai hipotetiškai šnekėdam, jeigu tipo, reiktų bėgti iš Lietuvos, kur bėgtume mane, ten Japonija kažką, aš sakiau, Japonija. Durns į Varšuvą, pisam ir viskas. Čia pat. Tai aišku, da. Varšuvai, kai iš tikrųjų labai jeigu, gražu žiūrėt. Į Varšuvą, blėt. Visi kaip mes jaučiasi iš tikrųjų. Sen. Nuo pirmo, kaip mes tik tai lipom iš karto su vairuotojai, mes pradėjom kalbėtis. Ačiū, tarp kitko, Davilė, kad mums čia tokį suradai transportą gerą, a tai pasiskundėm praeitą kartą, kad šūdų taksų reikėjo važiuoti, tai S-klasės Mersas, Bentley, viską, atidarytas duris. Ja, nuvažiavom 3 kills, kiek sumokėjo, 600 eurų. 600 eurų? Tas pirmin atgal, ne? Man atrodo, mums lėktuvo biletai pirmin atgal pigiau. Nekainavo 600. Ne. Tai žodžiu. Eik tu nach, tiek, kiek išleidau. Va, pastabdyk rakėlį. Bet sidėliuot, miškis sąskaitis. Senimės, ant maisto 600 ten neišleidom valgydami. Niekiu. Aš per savaitę Maltoje ir Varšuvai neišleidau 600. Va, bet zlotų 600. 50 eurų, kilometras 10 eurų. Galvau, aisti algos, neteks iš pakeičių. Ir gelbė. Nesą skaitėlę sakyti, neapsiausk dabar jau. Žiūrėk dabar, jeigu kai galėtum nekešinti savo šitą čekiugą. Blet, kaip būtų buvęs skaudžiai. Yeah. Blet, 600 įsivizduotų, seniai, 600 eurų su private jetu mes čia būtumėm skridę. Blet, netoli. Ir vien kyla. Už 600 eurų su private jetu būtumėm praskridę pakilamoje, tokio apsisukė. Apsisukė ir grįžė. 600 eurų, mano draugai ten, kur skraido į Nidą, su to mažiu lėktuviuku. Nu jo, negalvo, kad tu ten žinai, kur susikės. Private jets ir tas lėktuviuks, kur į Nidą skrenda ir private jets skiri. Tai oro balionai iš geros dovanos pasiimti ir sakyt, kad private jet, private balion. Jo, aš su šeima, na, pakilau čia. Kaip vėjas davė, taip. Nes jeigu puola tavo šalį, ne Lietuvą, bet šiaip tavo šalį puola, tu esi oro balioną turi šeimai, sakai, viskas gerai, žiūrėk, špakyla ir vėjas, pasrus, link fronto, skrėdžiai, žinai, kokį nors klauno veidus dar balionas, tas kupolas viskas padaryti. Gera dovana. O kurva. Vala, blėlą. Tai buvo istorija įdomi, kaip rytų Berlyno viena šeima patys įskonstravo oro balioną ir bandė į vakarų šitą perskrit Berlyną. Aha. Nes girdėjai šitą. Kuriam kilometrė numirė? Ne numirė, perskrido. Jo, ten, bet ten turėjo skrist, kur, blėt, žinai, kur... Kariai. Nakt. Jo. Jo, ten ketvirtą naktį. Jo, bet iš namų apyvokos daiktų, žinai, nieks jam neduos, blėt. Jo, kašiko. 3 kvadratinių metrų, blėt, medžiagos. Nu, medžiagos tipo ir tai vis, galėsi parekomenduotą video. Jinai bus tam kanale, kurį aš žiūriu ant pachmėlų. Blėt, žinok, aš dabar ant pachmėlų vakar žiūrėjau irgi apie Lenkijos, nes buvo metinės, man atrodo, ne dabar? Jo, kad prezidento žūties. Jo, administracijos ir prezidento žiūrėjo visą paaiškinimą, kodėl tas lėktuvas nukrito, kaip ten, nu, labai šiaip irgi buvo įdomu pasižiūrėti. Kodėl kol nukrito trumpai? Trumpai paaiškino tai, kad buvo pakeista kažkodėl, tai paskutiniu momentu visa įgula, ir įgula buvo labai stipriai nepatyrusi, ir tai buvo labai prastos oros, nukyla tokių minčių, labai prastos oro sąlygos, kur matomumas buvo tik 600 metrų, ir skrido oro gynybos ministras, ar tai kažkaip tai kažkas susijęs su reiškia, oru, su lėktuvais, kad ir nes buvo ne kartą užeita tipo į piloto kabiną ir reiškia buvo sukurtas jam spaudimas, sakė, kur leiskis, negali blečia, žinai. Ir jisai iš trečio karto tik tai pradėjo leistis ir paėmė kadangi takas buvo nepritaikytas. O tie ne miške nukrita? Miške. Aha. Ir takas buvo nepritaikytas tipo reiškia tam kaip čia būna International Airport ir tarptautiniai oro uostai. Nebuvo didelis takas, reiškia buvo labai ribotas nusileidimo kaip čia tas ilgis, žinai, ir jisai per žemai paėmė nusileidimo pradžią ir viskas ir jisai užsikabino su kairiuoju
sparnu už medžio, jį nulūžo, tarsi jisai, tas medis nulūžo, pradėjo lūžti sparnas, jį labai stipriai išsuko ir jis tiesiog teškėsi į žemę. Ir 96 žmonės visi žuvo. Mes susipažinom su lakūnų pilotu, kai stovėjom. Laukiam, jo, laukiam prie vartelių į Vilnių ir jūs dar nema, aš taip sėdžiu atsisukęs į visą tą taką, jūs į vartelius, taip, ja. Mes mūsų žvilgsni, ir jis eina per mano field of view, ir jis taip atsisuko ir nusišypsuoja, žinai. Ir, blėt, nu, gal, nu tikrai lakūnus, ne man šypsas. Mm. Žinai, nu, nu blėt. Ne ta žmogus, kuris... Ne ta pasaka. Jo. Ne, atsisėdo. Mes toliau sėdim. Pis, atėjo, prisėdo, pradėjo šnekėtis mums. Dar žinai, kas buvo? Mes, po to mes pamatėm, man atrodo, kai jis dar stovėjo. Mantelis, man atrodo, sako, esat matę, kad nors storą lakūną, pilotą. Ir mes pradėjom šnekėti, nes toksai lieknas, aukštas, nu taip, kaip močiutės pasakoja apie kareivukus, arba apie lakūnas, arba taip, kaip moteris. Idealus. Nu, ta prasme, šviesaus veido, gražių akių, su ta mėlyna uniforma. Va taip, kaip Hitleris įsivaizdavo, kokie vokiečiai turi būti. Arijai, tobulas arijas. Nu, ta prasme, tobuliausias. Ir mes pradėjom šnekėti. Ar būna su viršsvoriu lakūnu ir kažkaip vieni... Pradėjom žvenką, tipo, Rolkas sako, nes kojos tada... Nu, ne, tada tik negintuvo, tik negintuvo. Aš sakiau, kad per storas negali būti, nes jeigu koks nors avarinis nusileidimas arba šiaip evakuacija, tai kapitonas turi padėti, pilotas turi padėti, tai nu, negali ten... Ir gilip. Ir... Tas žiūrim pilotas, pizi, sveiki. Ir atsisėdo prie mūsų. Yeah. Ir mes pradėjom interviu jo. Jo, visiškai, nu galvojom, pirmą ir pasitinį kartą taip su pilotu sėdim ir galvojom pakomentiniai. Iš pradžių buvo ten tokia ateisybė, kad dviem pilotam duodo skirtingą maistą, kad jeigu žinot tą vietą. Atsakymus taip pat, bet teisybė. Jo, teisybė, sako. Jo, visiems nu, skirtingas, trim buvo. Bet nesakė, kad visada čia kaip taisyklė. Sakė, nu, nuo linijai priklauso, bet daugumoje oro linijai duoda vienam čikeną, kitam žuvų galvus, blė. Tai sako, tas glavniausis, tipo, pirmas renkas, o asistents, nu, kas lieka. Taip. Ne, panašiai. Bet kad įvest, tai jisai loto pilotas, Lenkijos avialinijos ir buvo tik grįžęs jo, iš Amerikos. Ir tada, tada pradėjom klausinėti, jau, aš pradėjau klausinėti, kuo lakūnai į furistus panašus. Lygintų pradėjau. Jo. Būna taip, kad Lietuvos ir Rumunijos pilotai per savaitinį spizdus pripys vien, kai atstojas darot. Tai pasakoja, kad gali tai būti, nes sako, būna anksčiau sujungdavo, man to dolote, ne, jis sako. Ne. Yra viso pasaulio oro linijos ir yra Aeroflotas. Yra standartai pasauliniai ir yra, blėt, kur pilotai su kujačiu sėdi ir prietai su skidelį remontuoja. Tai pasakojo, kad Aeroflote susodina metam. Metam susodina ir būdavo, kad išeina, susimušė kruviniai ir panašiai. Nes tipo, pas visus rotacija yra, ten tipo, skirtingi pilotai vis laiką susitinka, o pas jos metam susodina ir sako, įsivaizduok, jeigu nesutari dabar. Nu ir būna, sako, yra buvę, kad atitikšinė išlipo meliniam susimušė. Tirpimai akrasaitsam. Bam! Klausė Marija ir nudėjęs ant stardesiant atrėmęs į prietais skidę. Yra. Kiekvieną skrydį. Nes sakė, mes trys astardės su dešimt, įsivaizduokit. Nu, tai kiekvienas įkį. Taip pat pasakojo, kad nieks nenori dirbti Katare, nes žostkai karšta, nieko negali veikti. Ajo, o tu nebėjai, kad lėktuvus nukris? nebėjai skraidyti. Nebėjai, kad nukris lėktuvus. Sakė, žinai, kas man patinka? Ne, tai lėktuvai... Taip galvoja visi, tai lėktuvą taip lengvai nesudaužys. No. Tai buvo, okay. Apie salį pašnekėjom filmą, pašnekėjom apie Denzelio tą Vašingtoną. Ką, dar kažką, dar pažvengim. Šiaip malodė. Ai, buvo man labai, žinai, kas užstrigo, kai sėdėm, šnekam ir jisai, o, ir dar pašnekėjom, su pilviuku gali būti. O, da vienas, sako, pareina, lakūnas. Sako, bet šitas biški kitoks, naikintuvų. Naikintojas. Lakūnas naikintojas, žinai. Ir tas matus žmogus toksai, matyt, ar kariuomenės greidės, ar toksai nesureagavo niekaip į tą pastabėlę.
Ir atsisėdo ir jie kažkaip savo pokalbį pradėjo čatinti ir aš vieną ausim klausau. Pasakoja, tai kur buvai? Ir tas stambesnis toksai, tokiu plonu balseliu labai. Tai va dabar buvau iš Kankūno parskridau, aš buvau čia nudėkęs iki Los Andželo, po Ameriką daugiausiai pasiskridinėjau, dabar varysiu iki Pietų Afrikos Respublikos, reikia palieka. Tik šneka, blėt, visą kur pasaulyt. Ir paskui mes jau kėjom į... Jūs va šnekat, kai su buvusi moterį kalais, va čia Tauragėjai, tai dabar darysim vakarų Lietuvos trijų dienų. Trijų dienų turą, pizdačia, blėt, čia jau patą reiks pirkti. Palanga, Klaipėda, Šventoj. Eina, na, po du spektaklį. Po du spektaklį. Eina, na, jo, tai po du reikėjo. Tai, ir po to buvo faina, kai jau ėjo man to trapo į lėktuvą lipti. Iš kažkur, tie, žinai, aš tokį supratau, kad vienas lakūnas, jeigu juda, tai magnetiškai traukia kitus lakūnus. Nes jis stovi ir žiūri, jau penkiesai jau šitą. Keturiesi. Keturiesi. Dar du. Jo. O, ir čia, ir jo, čia. O, ir čia pažingit, čia. Prik-trak rankytės. 737. Jo, 636. Koks jis? Septintas, antras, trečias. Ai, tu su tuo senuoju. Jo, susišnekė. Ai, man tai nepatinka. Tas geras. Bet jo nepersi. Nepertė, na? Gerai, jo. Aš manau, į mūsų temą tą tinka, kur tarnybinį romaną, tai tarp jų atskiras pasaulis. Mm. Žinai, susikūrės. Kasta tokia labai, bet smagi. Nes supranti, kad žmonės faini, išsilavinę, protingi, įdomus, apkeliavę pasaulio ir jiems tarpusėje zaibys. Žinai, kas yra atskira kasta su stiuardais? Pirmą kartą gyvenime sutikau tokius zaibys stiuardus, kai skridau į Maltą, buvo maltiečiai, kurie Sriubą nu, dalino. Kurie, sen, ne. Maltiečiai. Buvo su bišonais. Tai jie. Maltos ordinas. Aš man atrodo, gal net ar ne mano sriubą valgy. Skane. Aš 3 euriukus susinčiau. Nu. Tai, tipo, skridom su Rainieru. Pat žinot, kokie yra Rainiero lavoniniai. Nu, blėt. Taip, nu, blėt. Pastuoji. Mokamas tūlikas, nakui. Blėt, kad stovi visi per vidurį, blėt, visą skrydį. Kažkai bet ir svarbu. 5 eurus susimokė. Ką? Už biletą 5 eurus susimokė. Nu jo, nemokam. Nu, jo. Už skrindį, blėt, teisingai. Bet po to gauni tokį žvilgsnį dažnai ir nieks nebendrauja su tavim, arba negražiai bendrauja, ar, nu toks trešas. Ten įlipom. Ryanair'as realiai ir kaip stoties kur, pasiėmė iš 2 eurų, bet vėliau susimokė labai, jo, labai daug. Urologų ir visą laiką gandoną, blėt, pavarėjai. Kokią reikėjo pasiplėti. Modelis, blėt, tada jau. Nahui, kokia purvina, blėt. Stresą gyveni po to, blėt. Nešvaru, blėt, jo. Tai maltiečiai tie buvo achujeni. Sakau, man jūs esat pirmizai bis Ryanair'o stiardai. A ne? Sako, kur tu skraidydavai su Ryanair'o? Ir su kiek yra tekę, tai į Airiją, Londoną. Tai gal dėl to? Tai aš manau, kad dėl to, kad gal sunervindavo, žinai, kas nors žmonės, dėl to ir tą nuotaiką propuldavo. Bet čia šį kartą buvo labai malonis, tokio buvo. Ir va, linkėjimai pilotai, kurio teko pašnekėti. Ja. Visiems keturiem iš tikrųjų. Labai naudės bičiai. Nu, žiūrėk, tu lėktuvo net. Fainas. Ir supranta, jo, ir bairiukus supranta, ir pats pasako, bet labai santūriai. Ir matosi, kad labai, žinai, kas fainiausia, žiūrinti žmogus, supranti, kad jo tas analitinis protas iš tikrųjų išsiai veikia. Jis kiekvieną tavo klausimą pergalvoja, sugalvoja 3 atsakymų variantus, pasako tinkamą būtent tau. Nu, blėt, labai įdomu. Labai, labai. Blėma, kaip aš man patinka. Aš arčiausiai buvo, su juo šnekėt, arčiausiai buvo psichologo jau čia. Toksai... Užduoti klausimą, turna ir jisai konkrečiai. Jo, pažvengia, bet atsako. Ir bairį dar užmet ant viršau. Ir jis tą klausimą atsako, kad tau kaip įdomiasias pamokas, kad tau būtų įdomu, žinai. Taip. Kažkokį faktelį prideda, kažkokį palyginimą, paspalvina. Jo. Ir man labai patinka bendrauti tokiai žmonėm, kur tu jauti, kad jis, jos smegenis yra 5 kart našesnės negu tavo, bet su juo taip. Iš Miami grįž. Šviežiai atsigavęs. Ir tu supranti, kad kaip lengva, kuo protingesnis žmogus yra, ne tuo sunkiau bendra, o kaip tik tuo lengviau. Norisi bendraus. Norisi kažko klausyti, taip šnekėti ir taip lengvai šnekėjus, tai... Iš kur skrenat, gura? Bet yra protingų žmonių, kurie labai... Iš kur skrenina? Buvo tas zaibės, kur einam Varšuvai, senamis, tai einu gatve.
Atidarytas vieno kabako duris. Indiško restorano duris atidarytas. Ir aš einu, bernai kažkaip praėjo pirmiau. Aš paskutinis einu, jūs dvies. Aš išgalvėjau, ne? Tai išgal. Ir aš einu, nieko, jokių vitrinų, nieko. Ir duris pradarytos gatvėj. Ir einu, ir pro tas duris grinai, taip prie, nu, stonkis! Nu ir einam toliau. Išsirauna, bičiuk. Išsirauna ir ties ant manęs. Iš kur jūs? O kurva! Žinai, o kurva. Blet, nu vis da. Ir aš taip sakau, kas sakė, stonk sakė. Eik, sakau, negalės sakyti stonk. Žiūriu, kad su rolka jau apsikabinės tas bičas. Ateik, folgi. Rodo, folgi savo. Žinai, ateim su fotikas. Ne tai, kad taip, Na, čia aš su žmonu. Man labai nejaukų būna, kai prieinu oro uoste. Ne dėl to, kad prieina kažkas, bet kai žmogus labai daug keikiasi bendraudamas su tavim, mato mūsų turinį ir jis galvoja, kad dabar, o, jie tai vis tiek pasikeikit, tai nahui, kurva, aš blėt, galiu bybidėjęs, nahui, dabar šnekėt. Mes skridam iš Maldyvų, Stambulo oro uoste, stojam su gelminė, daug lietuvių, aišku, į Vilnių skrydis, o, blėt, eik tu nahui, nu tu kurva. Blėt, taip, sutik, eik, taip, aš blėt įpysis, aišku, esu nahui jūrai. Jo, žinai, kas yra, labai visi, labai prisipažįsta jo. Iškart, kas jo. Ant koje yra. Tada. Jo, jo, sen, ką tik, kurva. Blėt, rato nahui, pusantro rato įpysis, sorry, gal jau kažko. Jeigu čia kurva garsiai noro uostas. Amsterdamą, blėt, viską, dabar, kad fotkiai pasidaryt, mums nereikia jūsų, blėt, siveko paskutinį metą, blėt. Nereikia kraujo tyrimo, blėt. Jo, jo, jūs galit, nu, ta prasme, mes matom daug mažų tiek. Žuodžiam, bet nereikia pradėti pasakot, ką tu veikiai paskutinį. O, blėt, senė, vat buvau tomorrow, blėt. Nu, ak, taip pisam grybų, blėt, tik išėjau kabino, blėt. Davai, fotkia pasina. Jo, jo, jo. Sen, tai mes ir stojam, ir žinai kur, tiek daug keikiasi, taip garsiai, ir mat, žmonėm jau net, žinai, kaip būna, pats jau susitraukinėjai, bet tas bičiukas man patiko. Tris kurva mėnesių nahui jūrai, blėt, prabuojas, bybį dėl kurva. Es pervargęs nahui. Pervargęs nahui. O jūs mačiau iš kur Malaizijos grįžti. Sveikinu, blėt, stogo, maladėts. Ir aš ačiū. Ir seni, žinai kur, sveikinu stogo, maladėts. Gerai, eina. Su savo prato, ne? Kad prisipiso. Žinai, kas yra tas pirmas impulsas prieit ir galvoju, aš vis tiek turėsiu ką pasakyti. Sen, aš prieisiu, jie, blėt, juos žinau, aš juos žinau, viskas tvarkoj, prikolini, bernai. O mes ten, žinai, būna grįžtam iš kelionės, blėt, pavargę nusipirjo tokie, žinai, kur su oro uost. Sakiniais prasipysi. Jo, sakiniais nuo saulės per lietuvą. Per tris dienas, kaip per tris mėnesis. Blėt, šitą. Ei, nu, gerai. Ai, fotkelė, blėt, galim. Da, davai, žmonai, fanė didelė. Žmonai, aš pats žmonai parodysiu. Žmonai, va. Žmonai. Agirdim. Pažiūrim droną. Jo, pažiūrim. Pažiūrim droną ir uždarom klausimą. Uždarom laidą. Jo. Tai žodžiu. Ar yra garsis? Ne, tikrai tai greitai galima čia paaiškinti. Žodžiu, jisai, jie surado droną. Aš noriu. Norėjom susiūsti kažkur tai... Buvo pagarsiai. Norėjo kažkur išsiųsti tyrimus, bet surado, ištraukė detalę, žiūrėkite, iš apačios, kurią sudaro rusų dronas. Seni, Canon fotikas. Žiūrėk. Eilinis Canono fotoaparatas. Seni, jie net nesugeba fotoaparatą pasigaminti. Ne, seni. Taip, tiesiog, kad ant sidabrinio popieriaus atsispindėtų atvejį. Bet tai yra tokie, tokiam fotikui, nu kiek batarkė laiko? 2 valandas normalaus ilgo filmavimo. Ką? Mažiau dar, ne? O, stonksiu vlogeris žino jau, kiek jis batarkis laikas. O koks čia objektyvas, kaip galvoja? Paprastas, va, Canon fotikas. Įdėtas, tik tai esmė dabar... Pastabdyk, man jėkinga, kai apkarpė. Canon, jo, palikė Canon yra. Matytus. Nu, žinai, kad prabangiau gal atrodytų. Jestelį dar. Paprastai, žiūrėk, su šito, su lipučka užklijuotas. Bet gali čia būti feikas, kad čia ukrainiečiai feik droną sukūrė rus. Nu, seniai, o kam? Blė, taip nesugalvosi. Nu, kam propaganda? Droną, kad žmonės nebijotų? Ne, raketų, taip, kad pasijuokti iš rusų, nu, kokie lochai yra. Manau, ir taip aišku, taip visi juokės, kad lochai yra.
Ne, nu čia yra įdėta infraraudonieji kažkokie, tai būtų gal tik tai fotiką palikę, žinai. Nu matosi, kad technologija tai yra kažkokia tai bendra sukurta. Sen segas tos diskečių antras, tie vidus. Svočiu, viskas užklijuoti kabačiu. Hidroizoliacija. Jo, bet ten yra, sako, užklijuota, dabar jis aiškina, užklijuotas yra tas mygtukas, kuris nepersijungtų režimo, žinai. O čia, senė, kaip ačiumėlė rūčkė. Atsimenot, žiūrėtumėt šeštadieniais per... Sen, paprastas butelis plastikinis, padarytas degalams įpilti. Benzobakas, seniu. Benzobakas padarytas iš tiesiog... O tai nelengviau būtų tiesiog nusipirkti droną už 400 ir sen, su juos. Aš dabar, aš žinu, žinai kaip... Jeigu matai, rusų, toli skrenda gal toks. Žinai? Jeigu rusui lieptum padaryti flamethrower, žinai kaip daryti jisai? Paimtų bambalį, pripiltų benzo, kamštelį prabadytų. Su... Mentos įmestų. Ne, ne, prabadytų kamštelį, žinai, ir kur su vandeniu purškštis mamą į kiemą leisdavo vasarą, kai karšta. Jo, jo, jo. Benzo padegė ir... Graikų ugnis vadinė. Ir šitą, žinot, greitai video. O šitą tai žiūrėjau. Bet būtinai su garsu reikia šitą. Rokeli, blėt, kažką darom, žinau. Kažką. Esmė, manau, daug kartų esat matę... Ola, ne, ne, nieks nematė. Ne, daug kartų yra, esat matę tuos video, kai pagauna... Kažkokį tai rusų kareivėlį į nelaisvę, jį parsiveža pas save į štabą ir sako, prisimink ten mamos, dukros, ten sesės, tėčio, ar mergos, ar žmonos numerį ir skambina pasakyti, kad aš esu nelaisviai, eik tenai, reiškia, kalbėk kaime, kelk vajų žodžiu, ar ten kažkur reikia, kad mane išlaisvintų. Pas direktorių kaimo, daraktorių kaimo. Nu. Kad... Ir čia bičias skamina savo mergai. Žiauriai, gerai. Grįžtam atgal, čia supranti, su Novastaro mūsų toks draugelis, kuris šiandien rodo dabar įvairiausią paletę. Manau, vieną pavasariškiausią kolekciją. Mhm. Tai yra skirta sportui, ne tik sportui, plaukimui, bėgimui, kad būtų smagu tai daryti. Ir atsistatymui. Ir atsistatymui. Ir atsistatymui. Šiaip laisvalaikiu, žinai. Ir laikui. Ir galėtum sekti, savo, sekti savo rezultatus ir paskui dar pasimasažuoti. Sen. Šiaip tai reikia sekti savo rezultatus, nes pavasaris yra toks metas, kada žmonės imasi sporto. Ir imdamiesi sporto, jie galvoja, kad čia jau labai savo dabar sveikatinasi. Ne, nichuja. Nes esu ne kartą matęs žmogų, kuris išbėgo pabėgiot pavasarį ir bėga tokiu greičiu, kur širdis ten plaka 90, be jokių laikrodžių, nesekdamas jokių savo rodmenų, visą žiemą nesportavęs, fiziškai nejudėjęs, dabar jis jau imasi labai greitai sportą. Ir bėga fioletinis spalvos. Jo, tai reikia save stebėti, reikia atsargiai sportuoti, nes sportas yra ne tik naudingas, bet gali būti ir labai žalingas, jeigu juo neprotingai užsiemi. Piknaudžiausia, tai kad pabiškė, patruputėlį, auginkit savo galimybes, pradėkit lėčiau bėgti, paskui greičiau stebėkit širdies ritmą ir taip pat savo rezultatus, kurie, aš manau, labai motyvuos, nes jeigu jūs darysit pastoviai tam tikrą sporto rūšį, manau, kad rezultatai, norite, nenorite, vis tiek gerės. Nieko nėra sudėtingiau negu sportuoti ir nejausti jokio malonumo. Tam, kad būtų malonumas, tam, kad būtų, tarkim, pabėgioti, išeiti ar pasivaikščioti, išeiti žymiai maloniau, labai gera yra turėti gerą įrangą, sportinį įrangą, kuri nekrenta nuo tavęs, kuri kokybiškai groja ir yra tam tikra pramoga, ne tik tai sportuojant, bet dar ir būnant gryname ore, tai ausinės, kurios nebijo nei vandens, nebijo vandens, nebijo triukšmo jo. Ir labai gerai užsideda, pavyzdžiui, yra čia tokios ausinės. Per kaukolę jo. Iš tikrųjų taip, rekomenduojam apsipirkti jūs novastart.lt, tai geriausiai vertinama elektroninė parduotuvė, kuriame galima nusipirkti įvairiausių prekių, tai apžvelkim dabar ausinės, kurias čia turim greitai, ne? Mhm. Bose ausinytės, kurios įsikiša į ausimetą, matodo, galima su jom netgi ir atsiliepti ir kalbėti telefonu, čia va, žiūrėkit, bėgimui skirtos užsimeta dar ir už ausies, kad nenukristų jums bėgant. Čia yra aftershockai va pas mane. GBL-ai, irgi sportinės ausinės plus minus, dėl to, kad ai va, ir plus, ir visos yra wireless, kas dabar labai fainai. O šitas yra, va, kuris nesikiša į ausis, o kaip. Tiesiog eina garsas. Aftershock, aš tokias turiu. Labai gerai, kai tu bėgioji gerų mieste arba važiuoji su dviratuku. Gerų dalykų ši, blėt, jau. Jo, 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 važiuoji su dviratuku, girdi visą aplinkos garsą, nes tas yra labai svarbus, iš tikrųjų, važiuojant dviračiu girdėti aplinkos garsą, bet tuo pačiu metu ir tu gali klausyti muzono
podcast ar whatever. Jo, ir labai gerai girdisi iš tikrųjų. Ir Town Plus netrukdo išgirsti kitų aplinkinių garsų. Ir, pavyzdžiui, jeigu su kažkuo važiuoja, gali kalbėtis, nereikia ten išsiimti, tildyti, išjunginėti ar dar kažkuo kalbėsi. Ir muzonas tau tai groja ant foniuko. Jo, aš kai šunį vedžioju visada, einu, užsidedu muzoną, žinai. Prieina kas nors. Jo, aš jau matau šneku su manim. Ką? Ką? Kas? Atei, kokia čia veislė? Kokia pū? A. Vėl didės. Jau o tai žinai, kur... seniai turit, kiek laiko? Ką? Nu gerai, matau jau. Žinai, kad ausinės per ką? Gerai, reiks bazarinti dabar. O šitos ausinės, man atrodo, turi iš to išorinio, pavyzdžiui, gali nenusivinėti ausinės, paspaudi mygtuką ir dar geriau girdi pašnekovo. Šitos iš vis veikiančios yra po vandeniu. Aš žinau, kad yra žmonės, kurie mėgsta, pavyzdžiui, audio bukų klausytis. Mhm. Po vandeniu. Plaukdami. Jo. Žinau, kad kažkas nupisa iš manęs tokias ausinės kažkada. Kur? Metais. Maldyvus. Sporto klube. A, ne? Nu, palikau matyt pats durnelis. Ir nebe, daugiau sakė gyvenime antrų nebepirksi, ne? Jo. Nes, nu kam? Lietuviškas tas toks požiūrė. Viską po vieną nes, gyvenime. Nes lauksiu, kol galėsiu nupisti iš kito. Na. Ta, toliau, palauk. Tai nereikia nieko vokti. Laikrodukai, Garmino laikrodžiai, sekti rezultatus, įvairiausių gerumo ir galingumo, Fenixas 7X yra, aš pats naudoju Fenixą dar 5, kol kas turiu, bet nebuvo niekada nieko atsitikę, vieną kartą žiūrėjau, kad kažkas tai pradėjo nesąmonės rodyti, tai tiesiog nusiresetinu viską, ištryniau ir iš naujo rašiau softą ir vėl veikia puikiai, tai toks nenugalimas laikrodis. Aš taip pasakys, ir... kas man aktualiausia, kad 100 dienų yra gražinimas. Gražinimo garantija, jo. Gražinimo nes pradės sportuot, 3 dienų pasportuot. Sen, darykit kaip lietuviai, Norvegijai. Gegužę nusiperkiau sinis, gražin liepas gali. Viskas. Na. Gerai, reklamuoj. Ne, tegu žino, kad yra toks option. Čia dar yra toksai daiktas padėtas masažuoklis, atstatymui, kojų nurūkštinimui, irgi atpalaiduoti savo. Turi 4 intensyvumo lygius ir reikia 3200 impulsų per minutę. Tai reiškia, kaip 4 masažistas darytų 3200 paspaudimėlių. O apie Garminus pasikrauna apskritai nuo saulės dabar naujieji, baterija laiko iki 22 valandų, profesionaliam bėgimui yra, turi integruotus žemėlapius ir galima klausytis muzikos į juos, nes matodo, jau pas juos atsisiunčia Spotify'us, gali playlistus susidėti, nereikia net mobiliako. Achujenai. Yeah. Tai gerai. Tai sweet cheese. Yra ieškoti Novastar. Jo, visos nuolaidos tenai yra skirtingom prekių kategorijom, yra skirtingos nuolaidos. Užeikit pas juos, pamatysit viską patį. Novastar.lt, /VTP. Yeah. Cool. Ten rasit viską, teisingai. Rakelį, bilet, kaip keisti matyti taliuką pasistatęs. Orna. No. Sens čia. Jis toksai, ką čia, lūtis? Sens. Čia buvo. Ir dar vienas, jeigu noris. Ne alkoholis. Kad nuo taikyti šiandien gimtajas nori pripiest. Kada tavo gimtainis, Rakelį? Donkau, tau palikau vieną. Liepos 30? Lapkričio 30? A, pačiu gražiausiu metu gimtas. Gerai, tai ką, tu eisim į top 3, tik tai greitai tą video dar pasižiūrim jokingai. Top 2 liks, top 3 nebebus. Top 3 jau kažką. Aš 3 vietą painu. Gerai, tai Mantel. Paversi. Tau kitą kartą, kai į Varšuvą išvažiuosi, kad taip nebūtų, kad skambinaisti. O, jis tai žinais? Sveiki. Aš tai mėnes. Nu. Žinai, mentel. O kur tu šiuo? Ne. Na, gerai, net pastabdyk iš... Žliet. Nesupratėjai, ne? Nu, blėt, a kiek aš kartu jums turi sakyti, kad aš rusiškai... Tai prasita sustabdė tiesiog, žiūrėk, esmė tokia. Čiuvas skaminam panai savo, pana... tai žiūrėk, tai klausia, ką veikia ten kažkalėlė? Jis sako, tu žinai su kuo aš? Nu, su kuo? Ir jis kažką pasako, bet trukščia. Su kuo? Su Danyla dabar aš. Jo, a kur jisai? Tas Danyla. A, ja tu, brat. Čia. Pažiūrėk jo reakciją. Ir jo reakciją. Išjungit gal filmavimą. Ta, gerai, galite išjungti. Sen, paleik. Netgi karo be laisvė, žinai kur? Pažiūrėk į Harį. Žinai su kuo? Nu, Sopranu. Stagajom. Stagajom. Ar gyvom?
Galite šiandien. Šalom, šalom. Seni, tu kare nelaisvėj patekęs. Seni, patekęs. Skambinė vieninteliam žmogui, blėt, kurio tu nori išgirsti kurį balsą. Kurį mylė, kuris tavo atsiliem. O jinai sako, šalom, aš dabar su, blėt, Kadyrovo draugelė čia. No. Don, blėt. Dedai išvykina mane dabar. Labai gerai. Taip jiems reikia, blėt. Jau vyras, blėt. Jo, aš galvoju, tu lavons. Kas kažką nes mes čia... Mes ką per žinis o girdė, rodė, a tu gali mirti, mums reikia išmoką gauti tavo. Jo, tai nes čia tavo mama jau skambina, man prašo skolą, mes galvom, gal tai nužudys, gal tai atgauti. Šiukšlė, už šiukšlės reikia mokėti jo. Dabar, mes norim nemokėti, blėt, visi čia kaimynai nieks nemoka, nes jau visi žuvėjai yra. Tas, blėt, dar čia da, jisai, blėt, nelaisvėj, blėt, jisai nelaisvėj, matai. Aš taip rusų norėčiau būti, blėt. Toks atrodo, rusai perpratė yra viską. Geriausia gyvenimą gyvena, blėt. Nieko nebija, viską turi, blėt. Nieks negrit, saugiausias šalis. Saugiausias šalis, daugiausia ja. Brandolinių galvų. Gyvena taip pat gerai kaip šiaurės Korėja. Bet nestipriausi. Ne, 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 nėra stipriausi. Iranas, ne. Tai va, kai skridom iš... sėdėjom vis dar tam Varšuvos oro uostą. Pastebėt, mes iš oro uostą visada daugiau istorijų turim. Šopeno oro uostą. Sėdėjom ir jūs, man, bernai, blėt, labai pakeitėt gyvenimą man. Rekomenduodami bičiuką Chris Ramsey, aha. kuris puzzle sprendžia. Bet mes eidame apie tai kalbėjom. Eidame, mes eidame palei upę, šnekėjom apie tai. Bet mes į oro... Gražiausiai Varšuvos vietoj, atsimeni. Jo, okay, palei upę. Gerai, dabar grįžtas. Kur lydydavo mes. Tai... Aš grįžau, nepaslaptis buvom du iš mūsų pachmelingi. Tu ir stonks. Tai visada, kai tokį turi baliuką ar kažką, ar ten grįžti po kelionės, laikų kaita, ir žinai, kai smegenis neveikia. Jo. Šiaip gerai, išsmaugę smegenis mes buvom, nes mes blėt, visą laiką kartu, visą laiką aktyviai, žvengi, niekada nebuvo poilsio kažkokio. Tokį podcast trokiam 8 valandas su mamą. Ir atsijungt smegenis yra zaibys, tai vat būtent tas yra kanalas Chris Ramsey, tobulas, kuris įsprendžia, tiesiog gauna visokias dėžės, įrenginis. Nuo mažiausių, nebūtinai. Ne gali tas... toks būt, gali Lego būt tokio dydžio, arba yra, kur jie escape roomą įeina, tiesiog, ir jisai bando pabėgti iš escape roomą. Ir pizda, kaip man įtraukė. Žinai, ten yra viskas, viskas, ko reikia. Intriga yra. Estetika kokia graži būna. Viena, jo, kokie tie, pavyzdžiui, japoniški puzlėje, ne, būna. Arba ten, kur būna tokie narnijos tokio tipo, taip. Žinai, kur... Arba ancient tam... Harry Potter'e. Pirmas, kurį žiūrėjau, buvo Harry Potter'e. Tai man įtraukė tas lagaminėlis. Tiesiog. Gauni lagaminą ir pats turi išsiaiškinti, kaip jie atidaryti, kas ten viduj. Kur puzzle yra vienas puzzle, aš mačiau, nežinau, ar buvo brangesnių, bet kurisai rodė, buvo už 25 tūkstančius dolcius. 25 tūkstančių dolerių puzzle. Ir tarp kitko labai kažkas nesudėtingas buvo, aš atsimenu, kur ten tokia... Puzzle. Puzzle. Nukeliais tokį stiklą, žinai, ir reiškia, kaip per Indiana Jones'ą, man atrodo, įkrenta į vidų detalę kažkokia, žinai, ar pasislėpia jinai, ir tada tu turi išsolvinti, kad ją ištraukti ir atidaryti. Mačiau, man atrodo, su kardu ar su graliu. Su graliu, man atrodo. Su graliu, su taure buvo. Labai, jo. Šitas geras, labai. Man piratų jau čia įdomiausia, nes ten turi toks piratų žemėlapį spręs, žinai. Ten kažkur keliavo iš vieną miestą į kitą ir pagal tai turi kodą kažkokį. O aš pradėjau atsimogai žiūrėti, tai iš visų nedidelių, nes buvau nusipirkęs kelis čia, kur pas mus būna, žinai, tokie maži rankiniai puzzle, kur tu ten turi, tarkim, žiedukus iš ir panašiai. Ir aš nežinau, kaip išsolvinti, tipo, pies pradėjo googlint, žinai, kad man pradėtų rodyti. Ir nuo tų mažų, kuris pradėjo visiškai po trys viename ten, žinai, video spręsti, ten pasileidžia timerį ir žiūri. Bet, nu, uždarėm šitą? Ne. Pasakau. Bet norėjau prie kito perėti, bet aš dabar prisiminiu, ai, kai timerį pasakiau, buvau nepasižymėjęs jo, bet blėt, kaip man buvo patikę žiūrėti žmonių valgymo challenge'us. Tai mes jau einam prie top 3, ne? Nežinau. Nu, tai gerai, tai einam prie top 3. Ką apie Chris Ramsey pašnekėjom, jo, pasižiūrėkite. Pažiūrėkite, iš tikrųjų verta. Ne, aš manau, kad mes visi trys įžiūrim, bet mes dar turim dar po 3. Pasiūlymus, ką žiūrėt, kai esi pakmėlas, ar kai smegenis atjungtos. Žodžiu, trys dalykai. Ką mes kiekvieną žiūrim per YouTube'ą. 9 iš visos.
Davai. Jo. Aš nežinau, ką jūs žiūrit, man įdomu sužinoti, kaip Pachmo žiūrit, video. Turiu savo. Jo, Pachmo. Video ten, top 9. Whatever, kaip jūs pavadinsit, bet kai norit tiesiog turit blet, visą laisvą dieną, jokių planų ir tiesiog YouTube junginėjai. Jo, tipo, ir ką žiūri. Relaksinį, nu, kai smegenis neveikia, nenori gauti toks momentinis, trumpai atminčiai. Tai nes aš turiu kelis, aš turėjau ne tai, kad žinai, galvot, gerai, turiu du, reik trečią, aš turėjau kokį 10 ir galvoju, kuriuos šį tris atrinkti. Ne, tai galim taip, kaip kiek einam, kiek kas atsimenam, tą ir galim pasirekomenduoti. Pradėk, Mantel, koks tavo yra pirmas gautių Pachmo? Pachmo, pas man Pachmo nebelikė dabar paskutiniu metu, bet ką aš mėgstu žiūrėti, tai kaip paprasti bičai daro normatyvus, pavyzdžiui. Koks nors sportuojantis bičiukas daro sylsų arba ten Norvegijos kariuomenės, tarkim, normatyvą. Tai vieną žiūrėjau... Aš sakau, los toks yra. Toks ryžiukas nedidelis, ne? Bet Ruskelis. Aš mišau jo, ne. Ten Norvegą aš sėku tokį. No. Tai žodžiu... Ralkai sunku neišsiduoti, kad jis vien tik rusiškai turi. Toks Ruskelis, ne? Ruskelis. Jo, aš dar žiūriu, kur puzlės toks sprenė. Ai, Ruskelis toks. Dabar aš tik tai ukrainiečius žiūriu. Yeah. Tai žiūrėjau... Dėktas, Ruskelis, žiūrėjau. Tai žiūrėjau video ir pats... Žinai, kur būdavo, anksčiau yra tavo blogai ir tu žiūri, kaip kitam žmogui dar yra blogiau. A. Tai man tas fainai. Tai... Dabar, kai tau gera, tu žiūri, kaip kitam dar geriau. Galvoji, žinai, ar padarytum, ar nepadarytum, ir galvoji, ant kiek žmonės taip... Nepadarytum. Taip, aiškiai nepadarytum. Ant kiek žmonės gali... Aš dabar galiu pasakyti. Bet, tai sen, ten perplaukt lediniam vandenį 3 km lenktyniavo su pana. Kur čia? Čia tiesiog tokios apinių sultis tokios, kaip čia net, apinių raugas laikytas bačkoj. Ai, ne, virintas. Virintas. Ne, nepatiko. Toks praskėtas dar su ne mano. Kviečiais ne. Tokiais, man atrodo. Toks apinių, kviečių, sulčių gėrimas. Niekada nenorėčiau tokio. Taksai, kažkas. Neragavęs, aš iš vis tokio. Nežinau, sen Lenkijai paragavau pizdavimą. Ne, ne, tokį. Ne. Rilipo. Pasivežiu tris. Tai va, čia trečia. Tai žodžiu, buvo iššūkis, kur reikėjo eiti 15, man atrodo, laipsnių inklainų su pilna ekipiruotė, pilna kuprinė. Ai ne, kas man atrodo, kas pusvalandį kilo ir iki 15. Išėjo ant treniruoklio? Ant treniruoklio. Ai, klaimbino. Tai klaimbino. Ir varė abudu su profu kareiviu, kuris jau yra tą užduotį ten daręs ar 8 ar 9 kartus. Ir tas bičiukas pasijungė kartu. Sen, žinai, kur tu žiūri video ir tau gaila žmogaus, nes tu matai, jam pizda. Ir jis su ta norvegų kariuomenė darė daug sen, challenge. Sen, aš iš karto sakau. Taip, širdis. Ant kiek tai nemanau. Taip. Ne tai darant, o tai žiūrint. Žiūrint širdis, man, kur tu nekvepuoji. Man yra toliausiai nuo mano Pachmo video. Ant kiek smagu, kad skiriasi mūsų supratimus, kas ir Pachmo video žiūrė. Aš tik pažiūrėčiau, kai žmogus, bret, lipa, prakaitu Nu, atsikalna, eik, snakai, širdis daužas, kai yra, rankas pradėčiau, kai man širdis. Ar insultam, ar... Jo, tai man vat, top vienas būtų toksai, vienas iš topo. Geras, aš labai šiaip iš tikrųjų fainą vieną mačiau, ten buvo motivation, man atrodo, video kažkoks, kur pasakojo irgi apie silsą. Kai vyrukas bėgioja ultramaratonus ir pasakojo vienam iš ultramaratonų, jis matot, paskui apie tą knygą parašęs, yra sutiko tipo kareivuką, kuris buvo tiesiog su kareiviškais batais, su kareiviška apranga, maikė, pasiėmęs tiesiog taburėtę vieną ir buteliuką vandens ir sausainių pakelį ir jis atėjo į ultra bėgimą. Tiesiog iš prie jau, blėt, kaip jums čia, tipo, kaip čia tau pavyks. Žodžiu, ir jie kartu įveikė tą 100 km. Sako, aš labai susidomėjau to virku, norėjau padaryti su juo interviu ir kad jis pakeistų mano gyvenimą. Ten galiausiai pasako, kad jis pasie atsikraustė gyventi. Žinai, išpisa jį žmono vaikus, blėt, visus, sako, pasirodo, rusų šnipas, blėt. Nikuja, čia jau ką. Ir kokia fainumas parodo, kad viskas, visi, kaip čia taip, mūsų maksimum galios yra mūsų galvoj sudėtos. Reiškia, kiek mes įsivaizduojam, galim padaryti, mes patys save apribuojam. Ir jisai norėjo tas silsas
nuimti visus boundaries, tipo, kiekvieną dieną sukurti jam diskomfortą, kad jisai tobulėtų. Žodžiu, ir apie tai buvo, kai ten rašoma knyga, esmė tokia, kad kaip taip prie to prieimas, koks yra, žinai, sako, nu tai kiek tu dabar, sako, padarai pristraukimų, žinai, nu nežinau, nu kažkai padarau, kiek nori padaryti. Nu, sako, norėčiau 100 padaryti. Nu, okei, okay, davai, šokant, tipo, šitos, skirsinio. Nu, ir jisai daro, sako, aš pirmu prieimu, sako, padarau 8 pristraukimus, maladėt, sako, gerai, okei, okay, 8, dar kartą dabar padaryk, palsėk, dar kartą padaryk, fū, sako, antrut, padarau, blėt, iš visų jėgų, ten bandau, nenori pasišykt, sako, 6, gerai, šaunuolis, 6, labai gerai, okei, okay. Nu, ir trečias prieimas, šauk. Žinai. Dabar 200 turi padaryti. Dabar jisai, tipo, žinai, pis, sako, vos, išteniu 4, šaunuolis, nu, kaip jautiesi, nu, pizda, nebegaliu. Gerai, o dabar darysim likusius 100. Žinai, ir, tipo, sako, mes, ir aš padariau, žinai, po vieną, bet mes, sako, stovėjom tol, kol aš nepadariau. Nu, rodo, kaip tu mentally breaking, tu breakini žmogų, kuris galvoja, kad jis nebegali, ir aš jau paskutiniu, ten jau, blėt, keverizodamas padarė 4, kad tu visgi turi kažkokią, tai žinai, sklendį, kurį gali atsukti ir padaryti daug daugiau. Ten labai bet jis tada po 3 dienas negalėjo pajudėti, jaučiu. Manau, kad taip. Nu, ten daug pasakojo dalykų, kai ten kėlė su šaltu vandeniu, ten ryte, žinai, paskui keldavosi tiesiog anksti ryte. Kitą dieną, nu padaryk dabar vieną atsispaudimą. Fuck you. Fuck you, blėt. Kraustiks iš mano katos, jo. Palik rūmus Sienė, mano. Penktąją prieitą, prieš išvažiuojant penktąją, nuėjau į crossfitą ir po crossfito dar į boksą. Didelį intensyvumą treniruotis. Šeštainį aš buvau kuro visas užsirūkštinis. Visas organizmas. Slambakas, na. Aš šiandien aš dabar užsirūkštinis. Slambakas, blėt. Ir mano įlinė diena, blėt. Ne? Jo, sen. Boksas, tenisas. Tenisas, boksas, fizinis, basikas, žmona, vaikai ir vėl aš taip kaip iš naujo. Ir nieko, ne, mane gerai. Jūs gal apie sportą darykit, podcast dviesią, kur ginčiamės, blėt. Kuris krūtesnis, blėt. Nuo ko užsirūkština. Kas geriau, ar blėt, ar geriau turėti, ar 2 kartus per dieną eiti treniruoti ir neturėti sixpacko, ar geriau nueiti 1 kartą, bet va taip va. Ir turėti sixpacką. Nei, taip ne, taip ne. Du čia, Mantel. Aš taip einu. Ne, aš taip einu, taip vieną kartą. Ne, bet pas tave estetiškesnės treniruotės. Taip, jisai varo, blėt, ant jėgos, ant teniso. Pas tave atrodo nuskulptinti. Eina, nusiskulpuoti, jo. Man pas tave kokias. Pas mane iš kad nemirčiau 40-ies, blėt. Pas mane, kad širdis tiesiog nenustot. Pas mane jokio skulptavimo tikrai nėra. Ne, gal aš šiaip taip kitaip sudėtis, taip ir atrodo. Mano, žinai, gal judesiai yra labiau galantiški tokie. Negu aš, kaip šūdo gablas, makarojus. Okei. Okay. Jo, rolka, man rolka tuo pat. Tenisą pasportuoja, tada makaroniukai, desirčiukas. Pokul, makaronų, blėt, piraga. Aš nesimatys, kad rolka ateitų ir būtų... į bananų susipjaustis. O na, seni. Aš ne dėl to gyvenu, bet kad pišė brokolį ir vištų, seni. Ne, nu ne. Ką tas ekspekas man daug, ką jis man duos? Bob daugiau, nu seni. Man vienos, vatai va. Su vienu nesu. Vatai va. Tos nesugė padaryti laimingos, blė. Aš dabar, tos bėgu, blė. Dar čia man gal ateis kažkas. Aš dabar sėdžiu, galvoju, nach, man visą tai. Nach, aš šiandien stovau. Dėm štukų, karačiai. Kam aš šiandien stovau viską? Nach, niek. Mesiu viską nuo rytojaus. Gerk, seni, kas aš. Pohu, aš žem, vakar su nildažyta intervą padariau, blėt, fuckas visus tiesiog išėrė. Loha, iš mano aplinkos nieks netik, kad negeri. Negeri. Nu, nesakyk, kad stonkus neišgeri. Nu, sakau, negeri. Ei. Žinai, sunku žmonėms supras, blėt, šitą dalyką. Man pačiam sunku supras, blėt. Tai einam prie kitų top 3 dalykų. Jo. Nes mes apie sportą tiesiog dabar 20 minučių. Tai žodžiu, dar viena, kur buvo atstrigęs taip pat kaip ant šito, tai buvo Pawn Stars. Esat matę? Mhm. Jo, jo. Blet, man kažko... Bet per teliką ar per YouTube? Aš per YouTube žiūriu, per YouTube, bet tokius kažkaip ilgi epizodai, valandą kiam, aš nežinau, ten žinai, matyt, sudėta tokia dešra yra.
Nu, aš labai buvau pastrygęs, bet supratau, kad žiauriai įdomu yra tai, kai žmonės ateina su over expectationu dideliu, nežinai, suradė kokią nors šūdą pas save ten kambarį. Teliko prisižiūrėjo kitaip. Jo, gal čia kas nežino apie, kai, apie ką tai, tai yra sendaikčių turgus. Lombardas. Nu. Lombardas visai. Bet kur labai daug įvaidių ir įdomių artefaktų atneša, kur žmonės ten senas špagas kažkas tai muškietas atneša, arba ten kažkas tai, nežinau, surasta, tarkim, ten vienetinį kažkokį kardą buvo, atsimenu, atnešę iš... Samurajaus. Samurajaus, kur paskui tikrino, paskui buvo ir kardas. Pasirodė iš bliekos. Iš... Samurajaus gal... kardai yra jaučiu labiausiai... Mystifikuojami. Jau šitą kujėjų ir pridarė. Ir ateina, blėt, senis sako, kiek tu nori šito dalyko? Nu, blėt, norėčiau šeštukas baksų gauti. A ne, pasižiūri, pakalba su ekspertu. Sako, čia pirmiausia, nėra tikras jisai, nėra jisai. Duosiu pem dolerį, gerai. Jo, duosiu šimtą pem baksų. This is not what I expected. Sorry, 1500. Man. Jo, sako, bet sako, ekspertas sakė, kad čia 400-500 verta. Jo, bet senimą irgi reikia uždirbti. Gal jūs šimtą pem to duoti. Nu ne, tu išsinešu, geriau aš pats turėsiu. Man liūdniausia yra, esu žiūrėjęs šitų, bet žiūrėjau per TV6, man atrodo, jie mėgsta toks ledo jo, kelias, jo. Vienas, jo, nuogi ir pabūgėblė, nuogi ir laukiniai gatoj. Tai liūdniausia yra tie, kur ateina ir žinai, kai kurie tiesiog ateina, turėjo kažkokį dalyką, nu galvoj, gausiu ekstra kešą. O ir tokių žmonių, kur ateina, kur 20 metų laikė, nes, nu, tipo, čia mano ten senelio palikimus į jo uniformą. Man sakė, niekada neparduoti. Papkis, tipo, nebegaliu šildymas sumokėti. Ir galvoju, parduosiu kokius 3 štukus tikrai, tad pasiūlo 200 dolerių tą uniformą. Nes be sagų, sako, čia sagų trūksta, nes buvo geras auksinis sagos. Nu gerai, 200. Ir kepurės nėra, tai ne full setas. Gerai, 200 ir cigaretės. Ir puškanus išraus. Seni, apie sagas pasakėjai. Dabar nežinau, kurios kariuomenės, gal antram pasauliniam kare, sagos, uniformos, kad tu išsiemi, sudedi vieną ant kitos ir pastatai jos pavirsta į kompasą. Yeah. Toks dalykėlis buvo sugalvotas, yeah. Bet nežinau, man atrodo, gal amerikiečių, ne? Jo, nu ten nelabai sunku, ten vieną iš magnetinį sagą ir jos po to sukrentų ten, taip jo. Gerai. Ja. Tai, Zaibys, aš irgi mėgstu šitos pasižiūrėti, bet niekad YouTube'e. O kas jums įdomiau, Storage Wars ar Pawn Stars? Storage Wars. Storage Wars, ne? Ne, man Storage Wars. Nes vaidybos daugiau, ne? Daugiau aukciono, daugiau jie ten. Jie ten man patinka, žinai ką, kai jie sąmokslo teorijas. Žinai ką, aš apsirengsiu kokiu italu kolekcionierim ir užkelsiu kainą, kad jis prapistų savo pinigus. Ir ten, blėt, išsidėjęs sakinis nosis, ūsai, kokie nors. Blėt, tokio nebečiūnė. Buvo kurie persirengę? Jo, ten, matytau. Nu, feikas, bet man Zaibys. Bet Storage Wars Zaibys. Wow. Bet klausyk, o negi ir tipo, ten, reiškia, ir tie storage irgi jau sukurti, nebūna tipo real? Ne, viskas, storage viskas taip, feikas. Jau. Jo. Nes ten tai būdavo krūtai, kur randa, pavyzdžiui, kokia nors su man skis grupės viso koncertinį kažkį setą. Blė. Mačiau ir aš tavo. Dėj, ne? Jo. Ne, bet tu, pavyzdžiui, nepastebi, kad jie tiesiog, aš žiūrėjau, 3 laidas, aš supratau visą esmę. Kaip viskas vyksta... Dramaturgija. Jo, visa dramaturgija. Nusiperkė storage, kur vieno rūbai ir plastikiniai indai, ir kažkoks kinų, blėt, 15 amžiaus statulė. Iš nizahui, blėt. Žinai, kur... O dabar nu iki pasirendam bičą į garažą, ne? Tai bus alaus skarbės visas, kurias jis ir gyvenime išgėris. Nes Ryko kolekcija. Visi pakelė importiniai, kokios tik tai yra surūkės. Padaki straikai, 3 skirtingi, blėt, blumeriai. Šimtiniai. Jo, tada padangos 4. Ir, blėt, 14 amžiaus Siamo karalystės valdovas. Rankraštis, blėt. Kaip tapti samurajom, blėt. Sako, čia gali kainuoti arba 200 dolerių, arba 2 milijonus. Tai va, sam tarp. Ir jis, kad tik 2 milijonai. Ai, ne, čia šitas. Ten su arbatos pakeliu, žinai, per baltą popierus. 80 metais kiniečių restoranas Arizonoje atsidarė ir tokius duodavo po vakarį. Jo, kur dar fotkė randa iš laikraščių perpytą, kur stovi savininkus su ta šukurė. 10 000 išdalinti. Ten labiau fake negu ekstrasensų mušis. Gaila. Aš tikėdavau. Va, kalbant apie ekstrasensų mušį. Žiūri irgi savo pachmai. Ne. Aš vieną kartą žiūrėjau,
Blet, žinok, patiko. Patiko. Aš... Pažiūrėt, kaip viena merga buvo praminta jodoji našlė. Tipo, jai 23 ir jau 3 jas vyrai nusižudė. Ten, kaip pas mano kaimynė. Aš tai galiu sakyti, kad dėl ekstrasensų pušio gali būti, kad... Ir žinai, gali juoktis, nes jie rusai. Jo. Gali juoks iš mirčių, nes jie rusai. Žinai, čia ne šiaip kokie geri žmonės. Ne, drasi tauta jiem. Ne, seniai turi 100 milijonų, blėt, jie vis nenusižudys vis tiek. Tai ir ateina, vis vienodai gyvena, seniai nesvarbu kur. Jeigu tai yra 4 kilometrai nuo Kremliaus, jeigu yra daugiau negu 4 kilometrai, vis vienodai gyvena, blėt, tos klionkės susitinka. Pintas visur vienodas. Blėt, seniai, kaip neestetiškai viskas kokie susitinka, parkelį net nėra tokų, tik tai praminti takai, žinai, taip, nu, parkė. Nu, ta prasme, žinai, kad ir jie filmuoja dengimus tenai, blėt. Visą laiką lapkričio mėno Rusijoje yra. Visą laiką, man atrodo, visą laiką. Būna saulėtų dienų, bet lapkričio mėnesį. Būna lietingų dienų, bet visą laiką, ar tai kovas, balandis, birželio vidurys. Visada arba lapai jau numetė arba medžių numetė lapus, arba dar neprisirpi. Dar neprisirpi. Troje vasarą jiems taip zaibys, jie nieko nefilmuoja, nieko nedaro, tiesiog mėgaujas vasarą. No. Ir tada jau, kai... užauga lapai, visą šiukšlės pasislėpia. Jo, ir tada jie pradė filmuoja. Jo, ir ten tai jodoj, nu va, aš, man buvo 19 ir rodo tas fotkes. Ir žinai, ten, blėt, išperstais dantym visi tokie. Ir visą blėt, sen, ir jėkinga, bet ir dėl ko sakau, mes rusai, rodo fotikas, atrodo mano paauglys, žinai, irgi ilgais plaukais, grifkutis, klienus prasisegis fotikai, jausmas šitas buvo Lenkijoje visą laiką dabar, kai buvom, aš visur kaip į veidrodį žiūrėjau, vaikščiau, galvojau, kad blėt, tikrai man skirti. Visos Lenkijai mergos su tokiom kaktom, kaip aš. Va čia, pas panas čia plaukai prasideda. Nuvarė. Ir jos dar tą skirimą pasidarė, pasivaizduok, jeigu aš dar kurį išaukštinu. Skirimą pasidarė. Visiškai Lenkijai. Taip mergos atrodo Lenkijai. Vidutinės Lenkijos veidus. Jo, visiškai dar. Tai, blėt, jo. Gerai. Aš bitvą ekstrasensą prašydavau, kad išjungtų, nes gali būti, kad man labai nepatikdavo. Ką? Buvo žmogus vienas mano gyvenime, kuris labai mėgdavo žiūrėti ir, nu, nah, blėt, gali išjungti tą šūdą. Jį tik su tam tikru nusiteikimu gali žiūrėti. Da, žinok, aš žiūrėjau, man, žiūrėjau visus namus užpildydavo kažkai hudovą energiją. Eini žiūrėtus kažkokios klijonkės. Ten labai, jeigu turim tai bandysi, bet ten labai greit žiūrėjęs vieną kartą BTV ekstrasensą, vien tik dėl to, kad buvo žoskai hot mergas. Labai jodoja našlė, buvo gal praminta. Raudonom lūpom. Ne, senės visus jodas. Į pasienę važiuoti ekstrasensų mušinę, jeigu jos vyras nebūtų vyras, blė. Jeigu jis gyvena, dirba gerą darbą, turi, blė. Man zaibiškiausiai būdavo tie, kurie turi savo gyvūną. Ar tai varna. Ar tai žiūrėkia kokie nors, kur ten duoda kažką pavosti. Šitie man. Aš tai ekstrasens, blėt, ateina arba iš kažkokio Kazakstano, blėt, kur su mušo būgną, viskas su peiliu būgną mušo. Dūmai. Jo, žinai, kas dar jėkinga ekstrasens. Jeigu filmuoja miške ir sako, kas man čia ir kodėl man trys vyrai nusižudė. Vis pirma, gal su tavim ir problem. Čia nebūtinai keras kažkoks, nebūtinai jodoj magija, blėt. Tavo vienas bičius perdazavo, kitus britvą žuvo, blėt. Pastebėt, būna tokių sezonų, kad kur daro jie tą savo kontentą, bet ant tiek šūdini tie jų ekstrasensai, kad atvažiuoja amerikietis ir vis tiek laimi rusiškus ekstrasensų mušis. Jo, visada estas laimėjo. Estas, amerikonas, kažkoks, dar kažkas pats ruselį negali savo ekstrasensų pasidaryti. Jie per gerai žino viską. Jo. Jie netokie šaumenai rusai, žinai, jie ateina šitoj mašinai ir žmogus. Na. Be intro, nėra šito. Žiedo nepatrinė, kokį blė, ten medalioną. Žalioj mazdai, žmogai. Bet tai trikampi. Trikampi, tik. O ten pisinys. Skeptik. Skeptik. Jo, tai ką aš dariau, jeigu filmuoja miške, tai ateina ekstrasensas ir tipo, gerai, aš nuo tai vis nuimsiu burtą. Atrodo, nieks kits negalėjo nuimti, tik tai jis. Ir visada jie panaudos tos dalykus, kurie aplink jį yra. Žinai, tarkim, jeigu tavo burtas yra
Jeigu tu namie priimi žmonės, aš įsivaizduoju, ten ceremonija turi būti, ten, žinai, gal tu su žvakim kažką darai, kažką braižai, blėt. Sivalyti. Nu gerai, jeigu mes miške, reiks varatinklį. Žinai, ir pisija varatinklį. Samanų. Jo, varatinklį. Reiks rasti gyvą varatinklį, labai simetrišką varatinklį. Kankorį, žiūrėk, kankorį. Ir tik miške. Ir plunksna, plunksna. Ir jų visi burtai yra tokie, kaip, vat, jeigu tu vaidintum ekstrasensą, vat, ką daryt, gerai, suradom varatinklį, dabar tu nugarą atsiglausk į tą beržą ir, ja. Ir kartuok tris kartus ja. Tą patį, blėt, žodį. Ir, ir kol kartuoja, jis nežino, ką nors dar pradeda šlakstyti, blėt. Ja. Viskas. Jauti kaip kažkas nukrito. Jauti kaip kažkas nukrito. Ja. Kur šitie Ukrainoje kareiviai, kai dževelina šauno didesnis burtus padaro, negu, negu šitie ten. Ištrauk tavo sielą. Ir tada pip, pus, pus. Na. Blen. Burtai iš pusės nukar. Da. Trauktu. Nu, va, da. Imk šitą palapį, šitą dar. Nu, trauk. Bet va, čia yra į pikas Amerikos laidų, Ponstarai, ne? Ir yra pikas Rusijos, ekstrasensumai. Ekstrasensumai. An kiek vis tiek, an kiek emocijai visus skiriasi, ne? Kad ir tas, blėt, ir ten šūdas, feikas, tai, blėt, bet kažkaip... Bet rusiai dušės daugiau. Nes ten, blėt, tie durniai amerikonai lauk. Dėl babkių viską daro. O čia moteriai trys sūnus myrė. Jo, trys nuskendo. Toj pačioj kriaukliai, tam pačiam būti. Jo, tą pačią dėl. Gal jinai žudik yra? Ne, išsiaiškino, kad buvo prieš tai moteris gyveno, kur dar trys vaikai. Piktesnė, dar piktesnė. Dar piktesnė, tai jinai dabar jos dvasia keršė, nes jos vaikai trys kriaukliai nuskendo. Toj pačioj. Tai kur kriauklė negalėjo atsiremti, nes stovi kriauklė tik tai ant to vamžio, žinai. Laira jokios pintelės. Kaip kašės lankas be lentos, žinai. Tik pagalys ir, ir vėlų tokie. Ai, blė. Gerai, tavo video. Gerai. Pirmu numeriu paminėsiu viską, kas jie su dideliam bangom. Man žiauriai patinka žiūrėti. Tsunamis, blėt, žiūri. Jo. Vis žiūri gal iš Japonijos. Bangistas gal bangistas. Iš Japonijos to tsunamio. O tai ko nevarai jam bangos niekad vienais metais nebuvo? Buvau vienais. Patiko? Tai sunku buvo. Didelė banga buvo. Vos gurkšnį galvo, blėt. Vos senį galvo virš manęs išlaikiu. Jau galvo mirsiu vienu metu. Okay. Tai žiūriu, visus peržiūrės esu kruiziniai laivai audroj, kuris žinai, kur taip bičiukas koridoris ir taip bičiukas eina ir kempinkių laipsnių kampo ir tiesiog eina, žinai, nes laivus kempinkių laipsnių kampo pasiūrė. Visus, visus ships in big waves esu peržiūrės. Bet, kokie tie baisus man jo, jo. Negaliu. Kur laivas 105 metrų, 200 metrų ilgio ir banga priekis ir tada visa banga per visą laivą per visą į stiklą, kuris yra gale laivo, nu tipo ta kajutė. Vis. Arba kur krovininis, krovininis tanklaivis ten ar krovininis. Iškyla ir jo, ir laisvų kritimų, nachu, tiesiog. Ir padėta šalia, tarkim, stiklinė, kaip važinėjo po visą tą. Bet tu matei, kad o, buvo kažkoks šis tyrimas, kad kalbėdavo jūreiviai, kad va, bangos iki 25 metrų nebuvo įrodyta, ir aš kažkur tai buvo, vat, video man irgi išmetė, kad įrodė prie kažkokių tai krantų, visgi yra susidarančios 25 taip, Davilė, metrų buvo. Šio bangos. Aš buvau Nazare, čia Portugalija, taip, taip, čia didžiausias pasaulyje bangos, net kai mes buvom, buvo gal 12 metrų. 12, bet... Ten labai gerai paaiškinta, ten jūros tiesų, kuriai ten kažkaip susitikai. Jo. Bet, bet čia natūraliai susidarančio. Yra daug didesnių dar bangų, kurios dėl audrų susidaro. Vėjai. Yra, pavyzdžiui, šiaurės jūros gilumoj vis tiek susidaro didesnės bangos. Ir tu matai, kad gerai jas nesurfina. Atrodo baisiai. Surfina ir ten jie negali jau patys plaukti, su jais plaukia trys vandens motociklai. Ir... Nutempėti po juos, ne? Blet, koks turi būti... Jo, tai va šituos visus esu peržiūrės, nes neseniai pradėjo video rodyti. Baros su apsauginėm lemenėm, bet nieko. Tirekais. Surferiai vadina, kad čia yra jų Everestas tiesiog Nazare. Wow. Nerealu, wow. Jo, jo. Tipo vienas bičias yra 100 foot wave, tai čia 30 metrų. Jo. Pra, tai čia didžiausia turbūt oficialiai, ne? Ai, nako, šitą yra neris. Šitą, kur tiesiog milijonai tonų vandens su tave.
atvažiuoju. Jo, tai, jo, tai pradedu nuo tsunami visada, bet žinai, tsunami labai retai vyksta, tai pasižiūri, kad viskas pats. Visus jau matys. Jo, jo. Tada vis atsiranda kokių, kur pavyzdžiui, restikas ant jūros kranto, arba buvo neseniai šie video, kur su laivu plaukia ir bangos pisa į vandenį tiesiog. Ir visi sėdė, nu galvoja, stiklus atlaikys ir vieną bangą išpisa stiklą. Pisa visą Tuos priekinius nunešė, o tie visi susirinko. Bet dar jie pasidėjo. Matai šitą? Jo, jo, bet jie dar pasidėjo. Kažkaip, tokie, blėt, šit stiklus išdužo, ką? Ja, žmonės nunešė. Atrodo, jie atsidėjo 3D filme ir, o, kaip tikrovė. Kur, ai, ne, čia, blėt, šit. Žinai, kur atrodo, jie sėdėjo, tai paskrolino, pum. Jau iki čia. Tu suprato, kad nesaugu, ar ne? Per 2 sekundes apsėmė jų kulkšnis vanduo, tas vanduo. Jo, ir Švedijai restorane, man atrodo, kažkur irgi buvo, kur tipo, ant jūros, didelės bangos, ant jūros kranto sėdė, valgo ten vis ir bangos, puf, žinai, vis, kaip šis bangonakai per visus žuvis. Kaip būtų, eiktas. Nieks nemirė, žinai, nenorėčiau žiūrėti. Sušlapo. Ai, dar esu žiūrėjęs, blėt, nu čia jau labai tamsių momentų, kai žmonės ant olų įtraukia tiesiog į jūrą. Ble. Tai ten, ten, jau, ten jau. Kur būna fotkinas ar vas, kam stoja, pozuoja bangelė ir putos tokios. Tik nuėma žmogų. Jo, jo. Mergai, tipo, dviese pozuoja ir tik tai banga pff, ir mergai įsikybus labai plaukais, o bičiuką jau nebėra, ble. Ištrauk. Ten pizda. Buvo vienas seniukai įtraukė, kur su babutė tipo vaikščiojo ir tiesiog vanduo įtraukė, bet ten tipo aš visada paskaitau komentarus. Išgelbėjo, ne? Jo, kad ten, nu, ble, man nepatinka, kai miršti žmonės. Aš tai šiaip aš irgi nesumėgėjęs. Bet man patinka, kai žmonės. Jūr senis, jūr klaidų neatleidžia. Palieka. Aš galiu antrą savo tad. Jo, man patinka, kai žmonės palieka arti mirties. Mano mėgstamiausi video ant pakmų yra Rage. Keliuosi. Blėtki man patinka. Londono dviratininkai, kaip pizdina vairuotojus, motociklininkai. Rolka gavo jau reidžio Lenkijai. Sosu kur! jo, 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 jo. Tiek išėjai, gatvė, koja padėjo. Tarsi, blėt, iš 20 metrų atvažiuoja, reikia jau, blėt, ant Rolkas. Ir... Sigandai, ne, Rolka? Ar tu mirties? Nu, aš nusišypsojau, ne. Aš buvau, sorry. Čia tai kurva ulica! O, tai kurva robiš ulicai! Ič naho, derdal. Išė, kitaip reikia negu lietuvė. Jie kitaip nervuojasi. Piktiurnas. Atrodo, pas juos, žinai, pas lietuvė, jeigu tu kažką lietuvį padarai, jam atrodo, reik dar įsidėti apkabą, užsitaisyti šitą ir tada, jo, pas juos visada jau gilzį, šitą, blėt, ne gilzį. Jie taip. Vinoji. Jie taip. Jo, vaikštų. Atrodo, pas juos mačiau užtaisytus, blėt, ir vyksmą. Nes lietuvį kažką, žinai, tokį Lietuvių, va taip va padary. Ką tu čia kūro? Ką tu čia kūro? Žinai, reikia susivirškinti, nes mes natūraliai gal neįpratė, kad mums kažkas blogo padarys. Jo. Lenkiai sen, tik tai biškių kojitę, padėk jau girdi kažką. Reikia. Obūtės, reikia. Bet ir atsispindi jų politikoje šitas. Tik biški, kas jie jau iš karto pasiruošė, blėt, pult, keršit. Gal ir gerai? Tai video kaip... Nu, visi video, kaip, pavyzdžiui, kaip ir sakiau, dviratininkai, motociklininkai, Amerikoje, kaip gatvėje sustoja, pizinasi, kaip, man labai patinka instant karma videos, kur būna, kur Karen kokia nors ateina, daužo bledį į langą ir jie kas nors... Instant karma yra jau nupisa. Sporte labai daug tokių. Šiandien instant karma instant gerai. Instant karma sport. Palauk, mes taim žiūrėjom, ar ne, kur čia, kur vadavešnikus Latvijai pizda. Ai, koks geras. Senim, kai VDV. VDV visą laiką ramiai jiems leidžia praeiti, bet labai senas video. Matos, 90 kokių antrų, trečių metų. Ir taip, VDV, juos ten su kažkui kolidoriumi paralydi iki traukinio, ir jau jie lipa į traukinį, dar kepūrė vienam ten iškrito, ten jų tempia draugai, blėt, fuckais, mes čia grįšim kažką, blėt, ten aiškino. Latvijoje. Ir Latvijoje policijos pareigūnai nestovi, nieko nedaro. Ir ten kažką užsidarinėja, tarp durų dar jis fuckas, blėt, užsidigo, jis rodo tą fuck, mk, įtraukė. Ir kitas, blėt, stiklą išdaužė traukiniu. Ir mentai, traukiniu. Tabryk, nahu, nebevažiuoja. Traukiniu, nahu, atidaro durys, įlipa į pilną vagoną vadovešnikų, nahu, kurie čia penki, ištraukia senį ir lasdų.
Bet nu, labai smarkiai. Senio, žiūrėjau. Žinai, kur pulkis. Matyvo, nu. Pulkis, galvoju. Pulkis, blėt, tas dar kažką. Parni. Bam, tik tai žiūrėjau. Žinai, su koja į kiaušus primi. Gulkis, blėt, su bananu. Jis tada šonkuliai lūžo. Bet sen, tu, žinai, gal nelabai gerai čia politikai. Nu, negerai. 9-3 metų. Muštynės, negerai, atminkit. Smurtas negerai. Vilas Smitas dabar gavo lasdų. Štai muštis negerai, moteris mušti negerai, daužytis vaikus negerai, kerži. Niekam mušti. Viskas blogai. Bet čia senas video, senaties terminas jam yra suėjęs. Aptarėm tiesiog savo jausmus šito klausimu. Tau reikėjo pamatyti desantininkų, kokią jie energiją, kokią su nekokią neapykantą jie rėkia ten, nahu, užmušim, jūs ten bled, jūs šūdai. Fakus, žinai, kur stoja pareigūnai tiesiog su bananais? Ne, nu, sen, čia, yra, nu, čia net ne karma, čia yra, žinai, karma, kai gamta atlygina. Taip, čia, čia aš tik tai... Pats atsiruoju. Tiesiog šiandien mačiau tai. Instant karma, kur, žinai, viską atleido, riekia ten, provokuoja, tokiai. Langa, bum tik tai. O pala, Latvijai nėra, kad uždraudė kažkas gegužės 9-osios, blėt. Jo, uždraudė viską. Tu sakai. Latvijai paskelbė gedulo. Gegužės 9 dieną, gedulo dieną, atminimui Ukrainos aukų, atminimui. Ir tą dieną negalimi jokie susirinkimai, jokie pramoginiai renginiai, jokios linksmybės, jokie šventės, jokie koncertai, nieks. O chujonai, blėt, Latvijai. Va, bibi, blėt. Vat ką aš ir prieš kelis podcast šnekėjau. Latvijai čia buvo problema ir jie labai gerą rado būdą išspręsti. Jo, nes ir Latvijai įdomu. Jo. Ten jau jie labai agresyviai. Pas mus dar, aš neatsimenu, kad būtų kos konfliktas, jeigu žiais 9, bet būdo visada. Būdo, eina su koloratkėm prie kapų. Aš dar atsimenu, troleibusu važiuoju. Ir įlipo tokie, blėt, du, vienas SSR maikė, kitas koloratkė. Ir tokie iškart vis, nu, tai kuris čia mums kažką pasakyti. Sen, mes... Nieko, nieks jiems nieko nesako, žinai, tipo, jau tokie, blėt. Nu, davai, kažkuris pasakykit. Mes vaidinom paskutinį spektaklį, Oze, nu, šitam, magnio trūksta. Šaras parėjo, sako, buvau į rūkyklą nuėjęs, parūkyt, sako, stoju rūkykloje, įeina kūro. Nu, iškart jau matosi agresyvus, didelis, su... juodų veidų, žinai, tu pajodus, eina, slava Rusija. Ir ne, nu tai ko, blėt, neatsakot niekas? Kas čia, kuro jau savo tau, slava Rusija, blėt, sakiau. Sak, visi rūko, pasitraukė, žinai. Ir raunas. Ir ne vienas, nako, net nesureagavo, pasitraukė. Parėkau, nako, susinervinai, išėjo gal į kitą įėjimą. Blėt, kokie yra, ne? Ja, saubas. Nu, gerai. Aš du jau papasakau, rolai tavo. Gerai. Dar vienas, tai palauk, aš buvau, da, gal galėsim. Žiūrit Dragon's Den. Labai man patinka. Šiandien mačiau dar labai gerą, ne? Nežinau, kas tai yra. Kai bičiai ateina ir pičina savo idėjas, tai reiškia, kad jie yra sukūrę tam tikrą produktą arba paslaugą. Kaip Shark Tankas kažkas. To. Shark Tankas, man atrodo, yra, bet ir Dragon's Den yra. Ir rusų yra Dragon's. Drakaška. Biznis drakaška. Drakona v biznesė. Patinka ir alka vis tos nokov svardinu, žinai. Yra labai fainas bičiukas. Amerikonas, bet Svetlakovas toksai. Svetlakovas. Nu, drakaška. Tai žinot, nu. Nežinot, nu, taigi įjungiu. O kuo skiriasi nuo Shark Tanko? Ar ten tas pats? Aškau skirtum. Tai reikliai kitur drakonai. Tai Dragon's Den pičini savo idėją, verslą ir vis. Ir, tada ir padaro tą bizinę idėją. Aš kaip suprantu, Dragon's Den yra britiškas, o amerikietiškas. Ok, tai kokia geriausia idėja, labiausiai crazy, kuri ten pritraukia investicijų ar ne? Visaip, ten matai skirtingai. Nu, jūs matėte, aš manau, kad... Aš nematėjau. Shark Tank. Nu, Shark Tank esu man. Nu, tai čia esmė, beveik, aš manau, lygiai tokia pati, gal ten žmonės skiriasi pinigai, bet faktas tas, kad ateina žmogus su savo mini, gali kažką tai idėja, žinai. Ir pas Brits, žinai, kur atėjo, o, you want some of this? Žinai, kur Amerikoje ten Trump, nu, ten, blėt, Trump, milijardieriai sėdi, Britanijai, o, you want some of this? Hey, this is a beer, eh? Yeah, mate. Come on, Guinness. Yeah,
no fucking money. Kur alų prasiminėjo, blė, tokie visi tie marozai, blė, Londonas, tais buzzcutais tokiais. Jo. Kiek ir, žinai, su bench treningais. Aldi, jo, arba Everlast, žinai, kur yra tie boksiorai. Tai va šitą labai mėgau kažkaip tai žiūrėti, nes kažkaip tai prikolas man, kad idėjų gerų yra. Prisigaudyt gali, ne? Nu, taip. Tai šiandien mat, buvo viena irgi išmet, kur bičas kažkaip sugalvojo muzikinį. Laidą daryt, kur žinybį šnekin. Jo, špičino naujieną. Ok, Mantelį. Gerai, man labai turėjau kokį mėnesį kiką žiūrėti vieną su magnetukais, kai stato ką nors. Tiesiog toks kanalas, Davilio. Magnezium. Žiūrėk, tegu sukasi be garso, tegu be garso sukasi tas video, kur atsinčiau. Bičas, visas kanalas, bet milijonai peržiūrų, net 10 gal milijonų subscriberių, tiesiog su magnetais daro, blėt, stato dalykus. Pagrindinis jau yra tie tokie rutuliukai tiesiog, va, šituos daro. Jo, ir jisai taip apis galvoja London Tower, žiūrėk, ir jis įdomi visą tą techniką. Bet čia vaikams video, mano motiejus su meilė žiūrėjus. Jo, yra vaikiškas kanalas, yra ir saugusiam kanalas. Nu, čia jau ir bybis kur daro, ne? Kuo skiriasi vaikam nuo saugus? Vaikam tai ten visokias karusėlės ten, blėt, o čia, yeah. Pavyzdžiui, London Tower. Bet yra ir kur net padaro su magnetu katapultą, pavyzdžiui, ar patranką ten, žinai, kur veikiančia? Tiesiog magnetu. Ar tai, jo, tai atrodo taip? Nu, va, zaibis, sen, tas, žinai, kas 9% malumo garsas duoda. Gailo nėra... Jo, kur prilipdo, tipo. Garsą gal neuždėsim ir toks krikt, krikt, prrrt. Šiaip iš tikrųjų, čia esmė, atrodo, viskas labai lengvai, bet šitie kamoliukai, blemba, labai, labai, labai greitai viską gali sugaryti. Gali klaidą vieną padaryti ir tada viskas... Ką, jo, sam. Tai aš įsijungi tokį video, jis ten kokį 10 minučių trunka ir tu matai su to plastikinio tokią kortelę nuiminėję, ten žinai, ir jis, nu, spalvas visas sudaro gražiai, karočią, prisibraižęs jis ten visokių ir toks sėdi, žiūri, toks biški kaip puzzle solvinimas irgi iš dalies, žinai. Jam gerai, žinok, suprantu, ką jo meni. Jo. Estetika. Ir jisai, žinai, ką jisai daro, tarkim, jeigu jam reikia padaryti 4 vienodas sienas, jis padaro vieną sieną vienu būdu, antrą jau daro kitu būdu, kad neužpistų, žinai, taip mums žiūrėti. Jisai skirtingais būdais padaro, tarkim, tą patį. Man čia senė kažkodėl primena, kai muilą pjausta. Esat žiūrėjom, liet, kur pjausta kempinės, muilus, tipo, no. Relaxation video. Tai aš kažkada atradau. Čia gal ne ant pachmo, o po Jameso Blunto man labai šitą susižiūrė. Aha, prie muzikos, ne? Bet ir garsas, sakėjai. Ja, tu pasileidi Blunto tyliai, biški, ir tada dar užsidedi šitą. Goodbye, my love, goodbye, my friend, you have been the one. Ir aš galiu iškart trečią pasakyti, nes šitas čia toks, žinai, specifinis labai. Labai mėgstu žiūrėti arba Weird History, kur kanalas, kur tiesiog pasakoja apie tokius mažiau žinomus dalykus, kaip va, pavyzdžiui, ta vokiečių šeima, kur bandė su oro balionu pabėgti. Nu, tokį vieną epizodą. Arba senė labai, labai pramušė mūšis žiūrėti. Jie, simuliacijas? Jo, atkuria, tipo, padaro kompiuterinę simuliaciją, bet ne su kareivukais tenkais, o tarkim, padalinys žirgų, ne, įrodo, kaip žinomiausių mūšį vyko. Yra netgi Žalgirio mūšis atkurtas, tipo. Aš kiek... vakar su Aleksandru Makedoniečiu kažkokį tokį žiūrėjau. Kalb Kings and Generals vadinas tas kanalas. Labai, šiaip, labai istoriškai, labai stiprus kanalas. Ne tik mūšis rodo, ten tarkim padaro 50 minučių apie Byzantine Empire. Ne, aš prisiminiau dabar, ką aš ant ko vakar aš strigęs buvau. Aš vakar 2-3 valandas žiūrėjau How to build a perfect castle. A ne? Jo. Blet, aš esu matęs. Visda. Jo. Iš smėlio? Ne. Viduramžių pil. Viduramžių pil. Kanaliza... Nu, ten kanalizacija, ten, ne, taip, kokie ten turbūt. Kur, taip, kaip pasirinkti šis vietą, blet. Pasirinkti vietą, tada parodo medinę pastato pilaitę, tipo, bet ten svarbu būtų, kad prie upės, nes to reikalingas vanduo, tipo, dirva gera, tipo, žinai, ir turi būti aukštuma. Būtų gerai, kad, tipo, tai būtų kažkas tai kalva, bet su nuo žulnių nusipinti. Kad nebūtų akmuo, o kad būtų ground, nu, tipo, jo. Tai vat kaip piliakalniai. Tada, tipo, pirma tvora, tipo, žinai, tada jau rodo, kad jau jeigu tu esi
reiškia, kažkoks tai bajoras arba turi daugiau babkių, stataisi tvorą iš akmenų, tada vidinę pilies dalį stataisi kvadratinę su apvaliais bokštais, kad būtų saugiau, bet pirmi du ar trys aukštai neįmanoma patekti, todėl būdavo mediniai laiptai, ir jeigu apgultis pilies yra, tu tos medinius laiptus tiesiog numeti ir kad nebūtų įmanoma patekti niekaip į pilį. O pilies Rusijai buvo ne kalėjimas, tipo, pat kaip, žinai, dažnai. Netgi to, žinai, sterkiais reikėdavo daryti tam tikrą laikrodžio kryptim, man atrodo. Kad kardą negalėtum... Jo, kad tau iš išorės su dešinė būtų lengva kapoti, o jis su dešinė... Negalėtų, neįmuštų tave. Jo, jo, tai jam tada reiktų iš kairės, nu, silpnesnė ranka. Mojuoti. Jo. Ja, paskui, žinai, jau tu antrą apvadą darai, taipo, kokie pagrindinės statiniai yra, reiškia, tam vidu, žinai, ten, kad, nu, kaip ir kiekvienam žaidime, ten arklidės, turgelis kažkoks, tai šitie barakai ir panašiai. Kas gyvena pily, kiek aukštų, kaip sudėta pilis, kad savo bažnytėlę... Visą pražiūrėjai. Pizdas, aš turižėjau da figa. Jo, jo. Statyt gal? Ir ten palygina, žinai, palygina pasaulio pilis. Kaina. Kur kokia pilis atėjus, ten turkų pilis rodo, britų, visas britų šimtą pilių ten, ten paprodo, prancūzų, vokiečių. Nu labai, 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 labai buvo įdomu, seniai. Tai buvo vakar strigęs. Tai, dabar, dabar tik, blėt... Aš visą neperžiūrėjau, dabar tu mane vėl sudomi, aš vėl grįšiu peržiūrėsiu, tikrai. Ir ten supranti, kiekvieną statinį paaiškina, ilgas video ten apie valandos, žinai, ir, ir tau paaiškina vieno statinio esmę, ir tada ilgas apie tai kažkoks taip, tipo paaiškinimas su pavyzdžiais. Reikės man padaryti, ką padaryti cool green. Žinai, va, čia ir yra pakmo video tie, kuriem tu neskirtum šiaip 2 valandų laiko, Lėjo. Bet kai tu nori, tu, tavo laikas dabar yra... sudegint laiką, žinai, tipo, lauk, jo, maistas atvažiuoja, ar ten verdas riba, ar kažkas, žinai, ir tu tiesiog laikas nėra faktorius, ir kai tu 3 valandas gali žiūrėti, kaip sieną, blėt, konstruoja. Ir kodėl? Nes paprastai, nu, šiekėdį, nežiūrėsi, sen grįžti vakare, blėt, žinai, turi 2 valandas, kol eisi megoti ir reiks kelti vėl, nu, nežiūrėsi tas 2 valandas, kaip pilis statyt, blėt. Tai čia yra, kai toks tinginys viškas. Kodėl, jo, ten, kodėl kanalas aplink pilį eina ten, kad reikia žuvies ten, žinai, ir panašiai, kad dar papildoma apsauga. Žalų. Tiltas, blėt, yra padarytas, žinai, dar papildomas bokštas apsaugos įėjim. Kaip kiek užtrunka pilį pastatyti, užtrukdavo? 10 metų pagrindinis buvo bokštas, sienos ten ir panašiai viską vienu metu statydavo, bet statiniai kažkaip ten rodo, kad atskirai, žinai, iš pradžių medinė atsirasdavo, tada, kad nebūtų sudeginta šitą akmeninę tvorą, bet viskas Sen, kaip Age of Empires. Buvo statoma, jo, iki kol parakas neatsirado. Atsirado parakas ir baigėsi statybos sienų ir pilių, nes jau buvo nebeįmanoma apsaugoti viskas. Labai lengvai sprogdavo. Yeah. Slaptus išėjimus rodo, kad darydavo, kodėl, kaip ten, kad žinutės išsiųsti, paduoti, priimti laiškus, ten, žinai, daryti. Vytautui persirinkti. Aš šiaip labai iš tikro rekomenduoju ir mūšius, pažiūrėjau, tas pilis labai įdomu ir mūšius irgi įdomu, kad supranti viškai, kaip, nu, daug labiau supranti, kaip mūšiai vyksta, nes... Yeah. Ką aš galvoju apie mūšius, jo, kur tipo, jo, kur bėga, blė, 2 armijos ir va taifa, ir tada visi subėga į vieną krūvą ir visi pizdinas vieną, sakėjau, kad jo, tai nakui tos tieski, žinai, kur, kam reikalingos tos sieną, jo, ten senė, ten gali, ten, jo, nežinau, kas pleišts. Nu, kur siaura rokiruotė, kur įeina... Jo, jo, gali, jo, į pravidurį prasibraut, gali bandyti iš šono ten apsupti, ten iš miškų, jo, bet kur būna prie istorijai kad... 5 kartus mažesnė armija supisa, nes tiesiog, tiesiog gerą vietą. Aš kaip mačiau, rodo, žinai, kaip taip, važiuoju, jeigu didelė kariuomenė, nerodo, kad iš karto visi kaip masė puola, reiškia, kadangi yra per ilgą perimetrą ir šitie priekiai negali išsiardyti, reiškia, puola nedideliais armijos sluoksniais, va taip tom, kaip tu sakai, pleišti strelytėm, kad surasti silpnąją grandį. Ir matod ir dabar naudojama rusų antram pasauliniam kare, kad tu kaip yra, pavyzdžiui, frontas ir kažkokia gynybinė linija, yra bandyma įpulti įvairiausius skirtingais, tipo, kaip čia, skirtingose vietose, tam, kad atrasti silpniausią ir pro ją praeiti ir apeiti priešininką iš kitos pusės. Rusai puolo dabar visi vienu metu 14 kartų per tą pačią vietą su kolonom. Vėl bombarduoja ruostus ten, jo. Aš, blėt, bijau, kad jie padarys gerų išvadų iš to šūdo pirmo ir biškai dabar kitai. Ne, žinok, sakė, kad užtruks karas iki 35 metų. Tipo, 30. Prognozės tokios yra, kad tipo, čia bus kas 2 metus nedidelį mūšį, tipo, vykstantis, ir kas 7 metus labai didelį mūšį. Blėt, čia labai keista prognozė. Tipo, kad 13 metų karas vyks.
Tai koks šį per karas? Ne, jis ne 13 metų, o 13 metų prognozė, kad 13 metų, ne, nu nesibaigs čia dabar šito vat, mūšio. Puls. Kad tipo Ukraina niekada nebus tokia, kokia buvo iki tol. Kad ne? Čia dabar bus, kad su jų ten BVP ir panašiai 5% nukris, ten daug yra tokių niansų ir kalbama apie tai, kad ten nu, susilpnės per pusę valstybė, nors ir bus investicijų iš šono, bet jiems atsistatyti vis tiek reikia labai daug laiko ir metų. Ir plus, kad dabar išeidam, tarkim, jeigu čia mūšiai bus lemtingi, ypatingai rytuose dabar ne, ir šiauriniai pusiai, daug ką labai nulems, tai nereiškia, kad po 2 metų jie neatsikartos. Tipo, kad 2 metai ir vėl atsikartos mūšiai, kad čia taip lengvai viskas nepasibaigs. Nebus, kad tipo, pasipyzinom ir viso, ai, sorry, sen nesigavo, viso gero. Aš norėčiau tikėti, kad čia gali būti ir viešųjų ryšių toksai dalykėlis, nes blėt, iki 2-3-5 pats Rusai nenorėtų kariauti. Sen Putinas jau, blėt, nebebus gyvus iki 3-5, nu, tikiuosi. Bet bus daržovė. Nu blėt, 8-2 jis bus jau. Dar daugiau, jo, 8-2. Nu, tačiau nežinau, ar jis bus už Torvalą dar 3-5. Karočiai, blėt. Turi dar po kokį vieną, ar einam per šitą valandos padarėm išėjimą. Kažkai greit praėjo laiką. Dragons Den, Pound Stars, ai, nu, nu jo, Chris Ramsey, How to Make the Perfect Castle. Jo, book, ai, nu, man dar aišku patinka. Apie ryklius, aišku. Man dar aišku patinka, kai atranda seną laužą ir iš jo padaro normalią mašiną. Ai, mašiną. Bet man patinka, blėt, kur... Blėt, kiek nesuprantu šito? Bet ten, žinai, kas yra, zybisim, būna pelės prišykusios, tos išplauna tą mašiną, visas sparko. Na, gerai. Tau turėtų tada patikti, kur atstato restoranų senės, įmatas? Jo, kur restorantą virtuvę. Eina, blėt, su peiliu, žinai, pro tokią skylę su peiliu praeina ir ištraukia, hey, what's this? Jo, bet aš atsimenu, žinai, kad dar žiūrėdavau kažkada seniai, kaip... Orange County Choppers. Žiūrėdavot, seniai? Ne. Nežiūrėdavot? Tas debilas. Aš žinau, ne. Kur restauruodavo irgi, ne? Ne, iš naujo statydavo mocas, kur stuksi... Suosiais, kur su sūnum visą laik pykdavosi, ne? Jo, jo. Aš žinok, labai žiūrėdavau, kai būdavo teminis mocas, Spider-Man skirtas. Man achujenai būdavo. Blet, kaip? Ir man nepatiko. Man rokeriai kažkaip nežinau. Ne? Rokerė. Rokerė, ne. Gerai. Gerai. Einam per trukėlę, grįžim su laiškais, ne? 3 laiškus apie tarnybinius romanus. Geri? Labai. Labai. Mes kalbėjom apie vieną swapą, ką tik, bet yra ir book swap. Jo, pasirodo. Atsirado nauja paslauga, aš nebuvau girdėjęs, nežinau kaip jūs. Knygų žiūrkių paslauga. Kad galima apsikeisti knygą. Pavyzdžiui, jeigu turit kažkų daug knygų, jos yra perskaitytos ir nemanot, kad daug, dar kartą jas skaitysite, galite sukelti jas į tam tikrą programėlę. Nieko beveik nereikia daryti, nei fotkinti, nei aprašinėti. Viskas yra paruošta, jums tiesiog reikia įkelti tai kaip failą ir... Įvertinti jeigu... savo knygą taškais. Ir atidavęs knygą, tu gauni taškų, už kuriuos gali išsimainyti į kitą knygą. Taip, tai viskas veikia labai paprastai, nedaug tau reikės padaryti. Kai kažkas užsako tavo knygą, nereikia pačiam registruoti siuntos, tiesiog supakuoji, skenuoji gautą barkodą paštomate ir knyga jau pakeliui pas gavėją. Už tai tu uždirbi taškus ir iš jų galėsi tada už tos taškus išsirinkti bet kokią knygą, kurios norėsi. O jeigu knygos nėra tos, kurios tau reikia, gali užsimesti wishlistą tokį. Į eilę, ne? Tokį... Teoriškai, ne, ten į wishlistą. Ir kai kažkas, tarkim, įdeda tą knygą, visi gauna e-mailus, kas yra wishlistą ir kas pirmas pasiema to knygą, tai jos išėina per 10 sekundų. Jo, jeigu norit gyventi visą laiką įtampas, kur ketvirtą nakties keletas ir laukia. Va. Blėt, kopą įkėlė, įkėlė kopą, įkėlė kopą. Greičiau! Fuck! Čia bilietos į Tomorrowlandą gauti, ne, kur visą laiką atidarytas. Ja, ja, ja. Tai, kad mažiau būtų įtampos, turim visi dalyvauti, visa Lietuva, ir tada visi... Turės viską tai veikia ekonomika. Jeigu dalyvaus ekonomikai, dalyvauju tik 3 žmonės, jo, tai tada nieks neturės pinigų. Jeigu dalyvausim visi ir visą savo knygą sumesim. Aš, pavyzdžiui, dafiga knygų dabar turiu, nes mes su Aiste kažkaip vienu metu uždurinėjom per karantiną, galvojom, prisiperkam knygų, kažkada perskaitysim. Ir ne, žinai, pradedi vieną, ai, ta kabina, žinai, kai turi 5 knygų, pradedi prisipisinėti. Aš taip dariau, 3 knygas nusipirkau, visas įpusėjau ir numečiau, blėt. Jo, jo. Turi vieną, jeigu turi vieną visam gyvenimui ir skaitai tą knygą. Iš naujo. Kartus. Taip, aš tai gyvenu su knygų žiūrkė, tikra knygų žiūrkė, kur visą laiką skaito gelminę. Tai čia tas pradžiui pasakytas epitetas apie žmonės skaitančius knygas, tai nėra tikrai žiūrkė.
žaidimas, o man kaip tik knygų žiūrkis yra, nu, krūti žmonės. Su amžiumi visi tampam knygų žiūrkiam. Kuo toliau, tuo mažiau norėsi eiti į realybę. Kokteilių, į realybę. Jo, į realybę, o skaitysim, sėdėsim, skaitysim knygų. Tai patarimas jums. Pirmas 10 įkeltų knygų iš karto jūs gausite 10 taškų dovanų, net nereikės laukti, kol kažkas užsisakys jūsų knygą. Ir su kodu pavasaris iki balandžio 30 dienos galima gauti dar 5 taškus papildomus knygoms. Bookswap.lt Skaitykit, būkit protingi. Jo, ir suteikit savo nenaudojamam knygom antrą gyvenimą. Wow. Jo, nes ką daryt, perskaitą knygą? Vis, nu, toks... Šiukšlidėdžio. Šiukšlidėdžio. Atiduot kažkam, lauk, kol vaikas užaugs perskaitis. Ne, nes būna, padėti, aš nebent... padėti lentyną. Nu, pas mane, pavyzdžiui, lentyną. Padėti lentyną ir ateina visi žmonės ir galvoja, wow, koks projektas. Kiek jis perskaitą knygą. Aš tai aš nebent žinau, išpjaučiau kvadratą, pridėčiau dragzą ir užverščiau. Aš turiu tokią knygą English Dictionary pas mane ir jinai atsidaro, ten metalinis seifukas. Metalinis seifukas atsidaro. Nice. O ten jau... O ten jau... Žmonės, blėt, aš Britai jie. Aš iškirčiau ginklo formą ir įdėčiau pistoletą ir nešiočiau knygą visą laiką. Ne? Gali nešiotis ir užantį? Ne, aš noriu knygą ir slaftai. Galės. Gali taip nešiotis. Svarbu, kad nesimatytų. Oruostė. Oruostė? Ai, oruostė. Ai, oruostė. Gerai. Viso gero. Ačiū, Bookswap. Važiuoja. Gerai, trys laiškai yra. Pradėsim nuo ko, sakyti, Vilė, tu esi sudėliojęs. Seksas su... Kasininkė? Kasininkė. Man, aš jau gavau. Aš jau o tai ką jau, kasininkės pistis nebegali, blė. Na, atsiprašau. Kas čia dabar? Nu, jau nepradėkite. Jau laišką reikia rašyti. Oi, blė, kasininkė. Mums parašė romantišką istoriją, nu, blė. Ei, žiūrėkit, mums reikia dar laiškų. Mums labai fainai, labai pradėjot gerus laiškus rašyti. Apie pisiuką varykit. Žiauriai gerus laiškus rašot, maladėts, hebrytė mūsų. Ir nevėluojat, jeigu kažkur, nes čia rašė, tikiuosi nepavėlavau su istoriju, nepavėluosit, jeigu ir pavėluosit, mes būtinai vis tiek... Jeigu tema jau kitokia, blėt, jeigu laikas... Jeigu prisiminėt, įvertėt, arba gal žinai, žmonės nebūtinai žiūri visus podcastus, nu tarkiai, myra susitaupė, kažkas gal žiūri nuo 103 dabar ir ateina, rašykit laiškus, mums labai patinka. Dabar. Ką? Video. Podcast. Norit, Halloween'o istoriją norit parašyti. Vizu, rašyk. Paskaitysim Halloween'o istoriją. Kaimo istoriją, rašykit. Miesto istoriją, rašykit. Meilė, santykiai, bet ką, rašykit. Kur, rašiu šeš laiškus, jau parašiu nį vieną, neperskaitėt. Tai kad tai gal, blogai parašyti. Gal neįdomi. Gerai, įdomi rašai, nenustok rašyti. Ja, kažkada, žiūrėk, čia kaip su loterijos bilet, kažkada paeis. Kas, blėt, Hemingvėjaus irgi ne iš karto, ne? Rowling. Michael's Bolton sens 17 metais tik pinigus pradėjo iš dainavimo uždirbs. I, tas saksofonistas? Ne, nu tas... Nu, garbanot. Jo, bet tas saksofonistas, dainininkas tiesiog. Bet ten pas jį saksų groja labai daug. Jo, tai nu, jis sekso simbolis buvo visą gyvenimą. Nu, savo likusį gyvenimą. Kam patinka garbanoti? Nu. Tiem. Tai rašykite laiškus negyvas gmail.com. Paprastas mūsų neišsipisinėjom su e-mailais, ten nemokom bereikalingų pinigų, kam nereikia, tai... ateina tie laiškai, puikiai persiskaito ir, ir taip pat. Bandė mokėti 5 eurų per mėnesį, išsipirkti savo tą. Užbombino pirmą vakarą. Užbombino spamą. Tai, tik kodėl spamas ein, tai jūs už ant spamą nesusimokėjot. Ai, tai dar reikia mokėti. Na. Na gerai, susimokėjom. Vėl pradėjo eiti spamas, tai susimokėjom už spamą. Tai aš jūs tai kiekvieną laišką tai netrinksit, kas spamas. Nu, karoči. Gerai, viską. Davai. Gerai. Google's yra turtingiausia pasaulio įmonė. Ne dėl to, kad... Kas spam. Ne dėl to, kad jo šūdo malo. Na ką, seksas su kasininkė, paskaitysiu. Sveiki Mantai, sveiki Rolandai, sveiki Dovilė, sveiki Rokelė, sveiki Šoferi. O, Andrelis jau pajungtis irgi yra. Visi komanda. Taip, 5 žmonės. Mes žino, kas čia bus. 6 žmonės jau darom podcastą, achujen. Ir Laimas, kai tik dar nepasveikino, tik tai va galėtų. Ir dar merginas tada prijungia. Ne, čia prikosiu. Gerai, čia jau fubelam teisingai. Neseniai buvo tema apie seksą su bendradarbiais. Nežinau, ar spėsiu iššokti į temos traukinį, bet bandau. Įspėjote. Istorija prasideda paistojus mokytis į Vilnių. Pradėjus atskirą gyvenimą nuo tėvų, greitai pasijuto gyvenimas iš savos kišenės ir teko susirasti darbą, kad būtų iš ko tęsti balius barake.
Įsidarbinau nedidelėje parduotuvėje, šalia barako. Darbas vakarais pats tas studentui, taip pat ir studentėms iš šalimą esančio barako. Taigi įvedusi situaciją galima pradėti istoriją. Aš grūšikas, ji kasininkė, daili mergina. Čia kaip meant in heaven, tipo dangui šita jo. Sąjunga. Sąjunga suplanuota. It's a perfect match. Ji kasininkė. Bambalių, žinai, kur supakuoti po, net ne po šešis, o po dvylika ant tokių. Aš pasakau, matau iš kart filmą TED. Plėdą nešiojus savo. Aš tai TED matau, ta, kur tas meškiukas pisa tą, jisai su baklažan, blėtin, daržovį skyriai pasigulti. Bliat. Bet jau čia taip ir jums pabandykite. Bet su Kinija gal yra? Šiaip tai dirbti toj balkoninį. Nėra blogai šiaip. Senė labai gražiai papasako, kaip ten viskas atrodo. Bet jaunas akis, kur man mato viską. Na gerai, pažiūrim, gal mes čia... Daili mergina, mažytė, gražios figūros, tyli, ruduakė, brunetė. Gerai. nu, kol kas viskas gerai. Jau įsivaizduoju. Kol kas gerai viskas. Jau įsivaizduoju, gerai. Bent kelis pirmus mėnesius beveik tai nešnekėjome. Net negalėjau tada pagalvoti, kas užvirs su ja. Šokam kelis mėnesius į priekį. Darbo balius, vėl mes... Pala, kaip atrodo balkoninės parduotuvės darbo balius? Tai kaip užsirakino duris, blėt, ir atsisuka bombalė alaus. Darbo balius, blėt. Na, nes visą laiką tuose parduotuvėse būna salionė, pardė, virtuviai, administracinės patalpos. Ne, bet gal čia čeinas, seniu, tai žinai. Koks čeinas, huijeina šis, seniu. Saulėtikį. Kokteilis gerai. Aš žinau, Kamčiatkoj. Prieš kiek šių metų įdomu, koks saulėtikį gali būti dar, blėt, čeinus? Kamčiatka. Nu, Kamčiatkai tai buvo saulėtikio kažkas. O nėra Lidliuko ten dabar? Saulėtikį. Kas? Nėra Lidlo? Lidlą ne, yra iki, man atrodo. Lidlą ne, pasipys viskur, filmuojasi, papasakos viską. Šoko mėnesį briegiai darbas balės. Vėl mes beveik nesišnekam, aš netgi rodau dėmesį kitai kolegijai. Ji, mano briunetė, lyg kažko nusivylusi tą dieną kokteiliukus, kad geria beveik nesustabdoma. Aš alko nevartoju. Buvau atliekęs su savo mašina. Kita diena buvo svarbi diena, reikėjo kitą dieną būti kaip štiku. Pabaiga vakarėlio, ji prieina ir tiesiog sako, vežk mane namo. Gyvena jį netoli manęs. Galim pasistabdyti. Neveikia tas, jeigu apverstum situaciją, kur štai... Bernas pripysės. Pripysės ateinba. E, tu mane vežk. Namo vežk. Pas save, blei. Pysti. Senis, privažiuoji. Tos bičiukus saraktais. Nu, davai, varai. Davai, kebra, visiems. Ai, ja. Eisim, blėt, rytoj reikia egzigelį. Davai, žinai, kuriuo tarptais tojo tą mergą dar girta, kur sakė, verš mane namo. Girta merga, blėt, dar atsišveikia. Davai, viskas man. Į vieną ranką pasiemęs cepelinį. Ne, ne, aš jau lėksiu. Jo kievus su šalis, blėt, į ledą gavo. Tarčiuką pasiemęs. Ir mikrobangė, yra zaibys, pasiemęs kievą. Zaibys varam, gerai, gerai. Pasiemau dar siemkų gal kokių išpardė. Kaip paprasta, blėt. Kodėl mergos skundžiasi, kad jom kažkas kurva nesiseka gyvenime, blėt? Kada nori, gali pisti gaudyti. Kada nori. Ir žinai, kas laukia įmonės baliaus, tu tiesiog po darbą prieik, sakyk, vežk mane namo. No. Viskas, blėt. Pavežk iki namo. Gali nevežti, nes namo. Tiesiog... Skundžiasi, da jam čia, blėt, teisės nelygios kažkokios kurva. Mažiau uždirba jos. Žinai ką, aš susimažinu savo algą 2%, kad galėčiau pist, ką nori. Kad mane išpist. Kad mane norėtų visi išpist. Va, blėt, susimažinčiau, na. Ir per 5% susimažinčiau, blėt. Teskit. Į ką davo, prūsė, blėt. Oi, mes uždirbam 17% mažiau. Pizda, blėt. Vis tiek mes už kelionis mokam, na. Ir toliau važiuojam. Tarararam. Nu, kada, blėt. Ai, turit vyrai, šeimas, moteris, vaikus. Tu net vaikų turi. Tu net vaikų turi, jo. Taip, blėt. Atviras patyčias čia sakyti. Ką? Fangul. Vafangul. Vafankulio. Francesco. Iš do dupin. Gerai.
Gyvena į netoli manęs, pagalvoju, jų galiu pamėtėti ją namo. Nieko net nepagalvojau. Dar ne, nepagalvoju, jisai blėt. Ai, netoli, ai, gal būtų biški toliau, kurva, gal net nebūčiau vėl. Atsisėda į savo audinę, blėt, nebežino, kaip pirmas bėgis įsijungi, blėt. Žiūri, kalbina, kad tik neužmygtų. Niekančias pys negalės. Tu dar. Atvažiuoju į jos kiemą, jie atsisega saugos diržą ir pradeda mane bučiuoti. Greitai atsidurime ant galinės sėdynės. Pas ją negalėjome eiti, berną turėjo. Buvo labai gerai. Tuo kartu viskas tik prasidėjo. Seksas prieš darbą, seksas po darbo, seksas darbe. Kadangi parduotuvė maža, vakare dirba vos keli žmonės, dažniausiai aš, dvi kasininkės, apsauginis ir vyriausia kasininkė. Apsauginė... Aibiai. Arba ekspresas tas, market ekspresą, ne kažkoks. Apsauginio bijot net nereikėjo, per kameras pas mus matyti nieko neįmanoma, o ir pats apsauginis arba girtas, arba lola lošia. Žinai, senė, aibiai kameras, kur tave filmuoja. Žinai, tu sėdė apsauginis tam, jo kompiuteriukų ir visas kameras į tave, blė. Ir... Ten, kaip per ekraną savo, matai tiesiog. Stebi savo. Ja. Kad nieko nenupistų. Kad nieko nenupistų. Iš darbo vietos nepakiltum. Ja. Šiandien mačiau save, vos nenupizdinau kažko iš darbo. Iš aštuonių kampų matai save. Ja. Oi, vyriausia kasininkė sėdi savo kabinete, valgo nurašytus tortus ir nosės nekiša iš tenai. Make sense. Ja, irgi. Kuomet žmonių mažiau parduotuvėje, viena iš kasininkų galėdavo šiai pasibaigusio galiojimo ja, ja. Advokato tortą. Kaip Tonkus buvo išgėris atėjęs ja. Jaibę. Ja. Jo, tos kaip dar. Paskutinę vakarą. Dar. Senatorius, žinai. O ką jūs, pavyzdžiui, apie tą gelminę galvojate? Man tai jinai atrodo ne tokia faina, kaip jinai atrodo. Man atrodo, jinai gyvenime šlykšti yra. Šlykšti. Va, man tokia gyvatė atrodo. Išaukštų. Išaukštų. Bet žemintas. Zgunščionkė. Ne. Zgunščionkė. Jo, ir kavytė. Gera. Ai, blėt. Ir kasninkė, blėt, blėt. Ir kasininkė valgo nurašytus tortus iš ten. Kuomet žmonių mažiau parduotuvė, viena iš kasininkių galėdavo išeiti palsėti. O kai išeidavo maniškė, visada tas pats. Ji eina pas mane ir ieškom vietos geram laiko praleidimui. Sandėlis tuščias. Tinka. Daržovių šaldytuvas. Tinka. Virtuvė. Tinka. Direktorius vakare darbė nėra, jo kabinetas. Laisvas. Tinka. Dušas. Tinka. Liftas. Tinka. Blet, toksai vardin toliau, ant kasos aparato, tinka, ant šaldytuvo, tinka, tarp čipsų, tinka, tinka, jo, prie grūščiukų, tinka, sunkvežimi, tinka, pip. Žinai, kur, tipo, jie iki pusės gi nesimato, tas galindus jono ant galvos išsime. Kiek kodą galit? Aikit! Pasisverkit, pas mus sverkit. Obolių kodas, koks yra? 3, 5, 4. Jo. O. Ir paskui, blėt, pavargau, dasimu užkrinai. Ranka išlindus iš papačios. Iš... Jo, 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 jo. Tinka. Žodžiu, pagavot mintį, manau, ir taip ilgiau nei metus. Man gera, jai gera, tik kad iš darbo visada grįždavom nusipysę. Geras podcastas, taip ir toliau. Bet geras gyvenimas. Ačiū, bičiuliu, labai, labai ačiū.
už gerą. Led, aš nenorėčiau išeiti iš darbo. Led, seniai, dėlus darbas. Grūščikas yra, vat ką aš noriu veikti. Ja, ja, aš 45 metų noriu grūščikų būti. No. Nes jeigu taip, taip vyksta grūščiko dienotvarkė, seniai, geriau negu komikų būti. Seniai, no. Seksas per pietus, seksas vakare seksas, ja, blėt. Ja. Ko daugiau tu gali norėti? Su tom kasininkėm duotas pisas. No. Aišku, reikia perlipti per tą, kad jin bičą turi. Bet manau, jeigu perlipi jau... Boko, namo reikia nereikia. Jinai pati perlipo per tą, kad bičą turi. Jei sunkiau perlipi. Tau taip nereikia. Jo, jo, jin už tevi. Jin perlipo. Už abudu perlipo. Jo, jo. Jinai sulaipėjo, tada jau tu lipka ant jos. Yra. Jo, fainai. Matas, kad jauni žmonės tikrai ane, rašė žinutę, nes iš kur tiek energijos, blė. A man gal skaityti dabar? Ne, aš tu galėsim pabaigti. Gerai. Kada Vilė vis nori tave įkišti, o tai kitą kartą Vilė jau taip ir sakė, gerai dėliok, kada aš tada. Ar tu nori, kad Stonkus antras skaityt? Nori. Tai gerai. Nori, kad aš skaityčiau, gerai. O mano gal bus geriausias, įdomiausias laiškas? Nu, davai. Tai duodas, na gerai. gal pat nori skaityt. Tai čia buvo neįdomiausias, kaip supranta, ne? Man šiduniausias buvo. Bilė. Kaip visada davai. Kad kuo greičiau. Taip, tiesiog, gerai. Nesijaučiau nuskriaustas, kad taip padavė, biškį paskaitė. Kam kaip buvo. Su keuriu kamuoliu pamėtai. ne ką šiekštai, bet ten, ką šiek, bet Stonku labai gerai papildėm tave. Nu, nuostabiai šiupi. Dabar tu tai papildi. Jo. Gerai, važiuojam. Visi dar papildau, kad tu nepastebėjai. Žmonės tik rašo, blė, tai Rolandas jokingiausias podcast. Pradedam. Ačiū už gerą turinį. Labai apsidžiaugiau, kad pratėsi... Laiškas vapšė. Laiškas vadinasi tarnybiniai romanai. Ai, tik gerai. Tiesiog, ne, jokių nėra... Bazinis tarnybinis romanas. Inbox, sužvaigždutė. Ačiū už gerą turinį. Labai apsidžiaugiau, kad pratėsi čia temą, nes aną savaitę tiesiog nespėjau parašyti. Sorry už ilgą laišką, bet taip jau gavosi. Taip jau gavosi... Tai į mano istorijos pradžią reiktų nusikelti 3 metus atgal, tiesiai į univero laikų antrą kursą. Na, profesijos dar tik mokiausi, bet romanas buvo. Žodžiu, aš atvykus iš mažo miestelio į didmestį, nutrūkus nuo griežtų tėvų grandinės, gal labiau jau studentavau, o ne studijavau. Bet kaip jis jungia pisiklą iš tikrųjų? Kuo labiau merga į mokyklą į trumpesnės grandinės, tuo labiau Vilniai viską. Aš jau net bens nukeišti. O jeigu į Nidą išvažiuoja dar kokią vasarą dirbti? No. Ne, nu taip. Duok dievę, sveikatus tik vaikam. Arba palangėlė kokią, ne? Vis da, jis vis duok. Nu, vis da, bus jai. Nesako, blėt, kaip čia aš sinu, tas šartas, eksitas sakydo, blėt, tas jaunimas toks pavargis visada. Sako, tikriausiai geria. Ne, blėt, supranti, kad jie pisis tiesiog, bet sustojimo visi tenai. Chemijos mokslai sunkus. Tad problemų dėl praleistų paskaitų atsirado greitai. Mūsų fakultetas garsėja griežta tvarka ir rimtais dėstytojais. Nors vėliau paaiškėjo, kad gal tai nėra visai tiesa. Užmėgsta intriga. Esmė, kad vieni laborai būdavo anksti ryte, o po ilgų vakarų nusigauti į jų iki jų buvo pakankamai sudėtinga. Laborai tai čia laboratorijos, aš suprantu. Laboratoriniai. Laboratoriniai darbai. Yeah. Tad kelis praleidau, bet iš grupiokų išgirdau, kad laborus veda hot jaunas doktorantas. Pasidarė visai įdomu. Su savo grupe nukeliauju į... Dėl ko sprendė eiti paskaitą? Įsivaizduoju va tokį rolką vedantį laborus chemikiam, mergom. Na, knygų žiūrkiam. Nesimatsi nei vienos gražios chemikės. Aš esu. Aišku, kad yra. Taip, pilna. Pilna. Bet tikrai nerolka veda ne. Laborą. Ne. Tikrai nerolka. Pasidarė visai įdomu. Su savo grupė nukeliauju į užsiemimus. Jau nusiteikus pavazarint, susitart, kaip čia man atsiskaityt. Pasirodo, dėstytojas tikrai beprotiškai gražus. Visos panos hihi, haha ir visos išsiviepusios malo liežuviais. O tas, ant kiek pasikėlės, aš labiau čia gal vedžiau laborą. Pasikėlės. Ant kiek pasikėlės. Matyt, panūdėmėsys ant tiek įgrįsės, kad nesileidžia į jokias diskusijas. Blėt, ką jam, blėt, pistis šitą kūrį? Blėt, no. Kru, jo, išvada įdomi. Blėt. Man atleist gali, blėt, šikrų doktorą. Privažiavo, nakui, iš šakių čia durmės. Ar doktorantūrą apsigyti? Man reikia 200 valandų pravesti laborus, blėt. Jo, jūs čia, blėt, lipa tam bybė visą. Su mani namie, blėt, sėdi, kurva, antrą kursį. Santariškių, blėd, rezidentė. Jūs čia, blėd. Ja. Pasikėlis. Pasikėlis. Ateini kūro su
su lietsargiai, žinai, kur tie maži lietsargiukai su labai margi, su rožiam tokie. Labą dieną, dėstytojau! Jūs manis klausėt, ar aš 29 metų bičus noriu su jumi nebūsi trečius eit? Tai nenori, blė. Jo, jo. Kur pats 20 metų. Juoda kožytė, pilnas golfas, blė. Mėlyni džinsiukai ir juodi batai. Arba balti tokie kedukai. Ir paskui po 10 metų skundžiasi, prigirdė ir bandė parsitempti namo. Išvis, jeigu jau rašo laišką, tai kažkas išvis. Išvis, tikrai, kad išvis. Bet pradžiu, tai aš uždėstu toje. Taip. Nu, blė, yra tvarka. Priesaika duoti dėstytojai. Hipokrito. Jo. O kalba tik apie profesinius dalykus, žodžiu, ant kiek pasikėlęs, galvoju, zanūda jisai yra. Mane prieš pradedant daryti laborą gerai iškrato. Aš, aišku, ne kažką pasiruošus, atsakymu nežinau, tas pagrasina, kad kitą kartą iš viso prie laborų neprileisiai, taip nieko nemokėsiu. Galvoju, nueilinis kirvis. Keliauju po užsiėmimo susitarti, kaip man čia... Atsitartinė, žiūrėk, eilinis krius. Nikuja nepasiruošus, atėjai pasižiūrėt, kad, blėt, seksovas, blėt, šitas bibijam norėjai pačiupt, blėt. Labai dieną, dėstytai jau, jūs čia nepisut manęs, tai jau eilinis girdim. Užsisėdo, grinai užsisėdo, man. Ja, o tai visas, sakė, kad hot. Jom visom atrodo, kad jeigu kažkas kažką daro, tai kad tik jom konkrečiai asmeniškai pakeisdavo. Seni, blėt, aš pamokas padarėjai. Kur tu esi, blėt? Čipendeilų, blėt, pasirodyme, kur vais tavo dėstytojas, blėt, yra? Jop, vajumą. Achui, nachui. Tai va, dėl to ir uždirba 2% mažiau, blėt. Kad tik nerlova. Smegenis mažesnis 2%. O jas. Pagal islamą. Pagal islamą, čia mes bairis. Jie taip sako, women cannot believe in God. Keliauju po užsiėmimo susitarti, kaip man čia atsiskaičius. Vėl jinai lenda, blėt. Atsiskaityti. Ai, jis pareiškia, kad su kitom grupėm atidirbt negaliu. Laboratorija užimta, vietų nėra, turiu ateit būtent jam tinkančių laikų ir padaryt darbus. Tikrai galvoju, liurbis. Gerai, einu aš pasiekas. Pati atėjo, pati užsirovė. Blėt, nu debilas, visai jau mane čia kviečia vieną pačią ateit. Seni, jeigu aš ateičiau pas dėstoje, aš buvo taip, atėjau pas dėstoje, man reikėjo pažymį, biškį, kad pasikelti į teigiamą. Jis irgi doktorantė, žinai, jau, na, aš sakau, gal kažkoks yra laikas, na, aš užsiemus, tai nebent ten atvažiuosi, pas, jo, atvažiuosi, tik sakyk. Taip, kur, pas mane, nebent atvažiuosi. Tik, ką tik norit, gali į Ūkmergę nuvažiuoti. Nebent atvažiuosi pas mane penktajam vakare, pašilaičias su... Tumto vakar. Jo, mojo. Ir nenorė, kad priminčiau, kad vyno reikia atsivežti. Jo. Supratino. Ir saldainio. Ir kiaušus taip. Ir saldainio aš negeriu. Jo. Vaflį. Jo, tai aš, blėt, bet vat kuo skiria? Seni, man tik pasakytų, kad yra galimybė, žinai, varyčiau. Tik kada, tik reikia. Eilinis jūrbis atėjau. Aš jam daviau 2 valandas, trečiadienį, antrą dienos ir penktadienį, 19 valandą. Jam aš daviau. Nieks netinka. Daviau pirmąjį 9:30 ryto, kai mažiausiai darbų visi turi. Nueinu į laboratoriją, žodžiu, tikrai galvoju liurbis, gerai, einu aš pas jį kažkokiu durnu laiku, belia kaip vėlai, kaip paskaitos seniai jau pasibaigusios, darbuotojai senai išskubėjo namo, univerė liekis vienas kitas doktorantas ir ar šmėštelė kokią knygų žiūrkį. Nueinu į laboratoriją ir paaiškėjo, kad aš vienintelė skolininkė. O laborai sudėtingi. Surprise, motherfucker! Kur pavyzdžiui? Pasirodo, neliurbi. Neliurbi, pasirodo. Pasirodo, tu seksi esi mergužėlė. Žodžiu, labai seksi, pana. Nueinu į laboratoriją ir paaiškėjo, kad aš vienintelė skolininkė. O laborai, patilėkit. O laborai sudėtingi, kur, pavyzdžiui, turi skubėt kažką filtruot, kol tuo metu tau verda koks tirpalas. O temperatūros... Filtruok bazarą. Sudėt, kuris bazarą filtruok, ne, blėt. O ne, temperatūra... Dektinė, blėt, per aukso filtrą. Spiritą gano. Temperatūros sviravimo intervalas gali būti keli laipsniai. Nu, esmė, kad vienas nelabai padarys. Kaip dėstėto intervalas ten? Na. Mano mokslinčius, kaip be būtų keista, nusteikęs labai nuotaikingai. Pareiškia, kad pats man asistuos tuo tarpu, kol darys savo darbus. Matau jau. Nu, okei. Nebejoj, kaip asistuoja. O šitą mes perpilsime
Į šitą. Rodi, kas pas tave čia. Į šitą į padelį aš nuleisiu ir išgersiu. Ir bus baigtis laboratorija. Dešimt. Už viską. Dešimt. Nori dar dešimt. Nori dar vieną. Dar antrą dešimt. Pakeitim. Nori antrą dešimtą. Filtruok bazarą. Atvež draugę. Jo. Lakmus popierėlį tu mano. Gerai, mokslinčius, mano, kaip be būtų keista nusteikęs nuotaikingai, truputį keista, nes apie tokias praktikas nesugirdėjusi, bet whatever. Sveriam reagentus, skaičiuojam pasakoje apie technologijas. Pasirodo gražuliukas žiauriai fainas, gerai jokauja, daug žina ir netingi pudrint smegenis, nelabai viską suprantančiai studentai. Eigoje, belė, kaip atsipalaidavom, tiesiog ėmėm gerai leisti laiką. Nuo oficialių kreipinių perėjom man tu, atsirado vienas kitas dviprasmiškas juokelis, žodžiu laborą padariau, nors užtrukom belė kaip ilgai, o jis pasirodo savo darbo net nesiemė. Sekantis užsiemimas laborų gynimai. Einu savo laboratorinio laboratorinio partnerį gintis ir vėl atrodo kitas žmogus. Griežtas, klausia belė kokių klausimų, kimba prie grafikų, bet pagalvau prie grifkų kimba. Nu žodžiu, vėl belė kaip nervina. Žodžiu, mergos grupėje jo jau pradėjo nemėgti ir jis greitai įgyjo kirvio etiketę. Todėl visos labai stropiai lankė užsiemimus. O aš ką? Man visai patiko dviesi dirbti. Susitariau aš vėl su juo pasimatymui po darbo. Vėl esmė ta pati. Viskas easy. Pamažu, pokalbio temos aštrėja, labai meiliai iš rankų yra perimami laikikliai, vienas kitą paerzinam, Neduosiu. Ir taip... Apipilas sieras rūkščių. Wow. Sieras rūkščių. Na, a, tai žinai, kaip greitai mergai veidą pakeisti? Ne? Ai, nu durniu. Blem, ne, pala šitą tirpalą. Nuim. Jeigu tik po 3 sekundes neužpilsi, dabar tau nules visą veidą. Gerai. Rūbai išsilydė. Nu, plika galva. Plika. Šiuką tokį varvinį. Žiūrėk, šitose vietose. Išdegu. Seniukai dabar matot. Nu va. Tai kuris čia kirvis dabar? Paru šalta? Nu. Kaip čia, čia pradūrė dabar tą halatą. Tai tas... Lečia. Tai kuris dabar kirvis. No. Tai, žodžiu, pamažu pokalbio temas aštrėja, labai mėlyje iš rankų perimimų laikikliai, vienas kitą perzinam ir taip garsiai vienas su kitu imam flirtuoti, kad temperatūra taip stipriai pakyla, atrodo, tuo jums ir sproginėti visi stiklai. Užteko vieno neapdairaus judesio, kai stojam face to face. Face to face. Nu ir aišku, pradėjom laižytis. Rankas darė savo darbą, kūnai savo. Eksperimentas pavyko. Akademinės etikos sumetimais pasižadėjom laikyti tai paslapti, nes nemalonumo turėtų ne tik jis, o ir aš. O kas paprašė laikyti paslapti jinai? Jinai paėmė. Manau, jis turėjo daugiau ką prarasti. Jinai norėjo paslapti. Jinai norėjo išlaikyti paslapti, aišku, aš nebejoju. Sekančio laboro metu pareiškė, kad lauks manęs papildomų laikų, abu žinojom, ką tai reiškia ir patikėkit. Karštas seksas daug geriau nei mokymasis. Jau net nesistengė. Neįtikinti. Man painiau. Aš esu buvęs laboratoriniam, blėt, aš žinau kaip zaibės. Aš medžiagos sporumą praeis visą, blėt. Aš manis fizikos mokytoje, blėt, aš papildomą buvau pasiūrėjau. Aš atsimenu. Aš nakui šarmus geriau mokusi, negu man bybičiui. Gerai, ir dabar įdomu, kur dirbi, ar tik ne blėto aibiai. Nes labiau pistis patiko. Bliad, seniai, mums nelašys laiškų žmogą. Bandau atspėt, ne tu išradai COVID šitą. Reagentus. Žodžiu. Karštas seksas daug geriau nei mokymus. Jau net nesistengiam vaidinti, kad dirbsim. Po kelių laboratorinių pasibaigimų atsivaizduoja, ateina anesteziologas su chirurgu. Operacija net nevaidina, kad pradės pirstis pradeda. Blet, žinai, ko aš bijočiau, kaip tas, jeigu būčiau tas dėstas. Palaja, pasipisa, ne? Tam per laboratoriją. Jo, laboratorinio metu. Kur... Toks, žinai, kur taip viskas paslapti, laikom ir ateina į kitą paskaitą, net sąsvinę, nieko, blėt, net atsisėda, jinai,
aš viską žinau ir toks... Eik tu, na, durni, blė. Na. Du. Užsirašyk. Kiek? Kas? Du. Du, a ne? Už ką? Žinu, du. Už ką? Aš tau bybę nedačiulis. Ką pasakai? Du. Tylė, blė, tylė. Ką, taigi mes visi mes... Tylė, durna, durna. Eik tada. Ateik, bišraš. Visi, draug, kas vis? Kiekur gali FIFA lo? Kas vis? Yeah. Čia, žinai, tokia reakcija, kaip per Will Smith'as, kaip slepi, yeah. Tiem visi galvočiai bairis, po to, aš rimtai, rimtai viskas vyksta. Eik tada, jie pisi. Aš sakiau, kad jie pisi. Žinai, aš sakiau, aš kad jie pisi. Oi, žodžiu. Jau net nesistengiam vaidinti, kad dirbsim. Dar po kelių laboratorinių pasibaigė ir modulis. Sekančiam semestrui išvažiavau į Erasmusą. Jis baiginėjo disertaciją. Ir vėliau nelabai sustikom. Šiemet įstojau mokytis magistrą, jis jau nebe doktorantas, o daktaras. Ir veda nebe laboratorius, o paskaitas. Spėkit, kas bus mano darbo vadovas. Sekso jau tikrai nebebus, bet... Bet minėtas minėtas bus paminėtas gegužės 9 bus paminėta jo. Jis kaip dėstytojas labai geras, na ir žmogus jis fainas paprasčiausiai pasakojo, kad anksčiau buvo mažesnių metų skirtumas tarp jo ir studentų, todėl turėtų būti griežtas, nes visi ir tikis lengvai prasisuk, todėl išlaikydavo Max dalykiškus santykius. Turi fainą dukrytę, fainą žmoną, ne, čia pridėjau pats. Dabar jau su studentėm jis senis, o su manim gavasi kaip gavasi. Dabar abiems smagu prisiminti romaną. Blet, kaip smagu prisiminti, dėstai pamoką ir tu matai kaip bybėjai tau čiulpi. Arba tau dėstyti... Gal nečiulpia, kodėl tu taip apie žmogų tokias geros nuomonės. Ir tu matai tas sakytis, jo, dėstyti. Krokodilą dar. Jo, jo. Laboratorinį, kaip daro. Kolba. O taip, va, čia yra nusižengimus universo taisyklėm, ar ne? Jo, labai sen. Labai stiprus. Labai stiprus. Bet ne žmogaus taisyklėm. Čia universo tik taisyklėm. Jo. Kaip žmogus, jis nėra, jie nėra blogi. Universiteto politika. Jie yra jis yra blogus dėstytis ir blogus studentai, bet kaip žmonės yra akujeni žmonės. Jo, jo. Tai ir viskas. Jie pabuvo dėstyti ir studentai ne visą gyvenimą. Nu, žinai. Tai kokia dėstytoja pavardė? Tai, kad pavyzdžiui, jeigu žmogus įmeta krepšininkus tik po 3 taškus per varžybį, nereiškia, kad jis blogus žmogus. Jo, jo. Krepšininkas. Kažiors, nu, ir jo, tai ne. No. Aš tai noriu pasakyti, šitas darbas įdomesnis už tuos. Šitas bus, nu, skaityti. Šitas bus. O patinka tau jo skaityti, Davilė? Twist. Kaip čia, vizualizuoja? Aš tai matau, gerai, galiu pasakyti, aš visą mačiau šitą laboratoriją. Bet, pavyzdžiui, kažkodėl... Aš statiau save į, taip, pavyzdžiui, dėstytojo poziciją ir galvojau, nu, taip, kaip, vat, aš elgčiausi, ką daryčiau ir, nu... Aš, įdomu pagalvot. Aš kažkodėl matau, žinai, kur, tipo, to šviesos, kur įjungi... Ta laboratorija kažkur trečiam aukšte, žiemą. Žinai, vasario mėnesį vis tiek, nusausimi, žiemą, blėt, tos duris išsirakini, blėt, tyliai su raktu, kur medinis bumbulus. Matas, kaip praeina kažkas su jo, valytojas. Į duris, kur daužo. Klibina. Klibina. Klibina rankė. Ant tų šaltų plytelių tokių, žinai. No. Tokia didžia. Nedidučkai. Ant suolo. Plytučių. Ne. Plytutė tokia ir toks pirštos tarpas cemento. To. Arba seni, kur plytelės, bet iš tikrųjų linoleumų plytelės. Tos, kur paslyst gali, nes ant betono jau klyjai, atsiklyjavė ir nuslysta. Aš kažkaip taip mačiau. Kažkur ateities gatvėje, nežinau kodėl. Nežinau kodėl, bet tokiam senoviniam pastate. Tai naujų laboratorijų net nėra Lietuvoje jaučiu. šio amžiaus. Kaip galvojat, Vilniuje ar Kaune? Man dėstys tai Kavenskas labai. Man ir medicinkai gal jaučiu.
Veterinarai, blėt, žinai ką, veterinarai galėtų atsiųsti. Dar stori, turi veterinarai. Veterinarų dieną seniai, aš Vilniui studentus... operaciją darau, tą karvį žiūrė, tai prasidėjo nedviprasmiškas mūkymas. Ai, blėt, aš sakau, aš su savo klientais niekam nesipis, bet tą karvį. Ir pradėjo vesti man ją. Tai tas skauda, tai tas... Kur, čia Kadyrovas, jei laiškas per savo podcastus. Don. Don. Pisų karvę. Karvę Don. Keulė, keulė. Sen. Keulė jie nepis. Keulis jie patys. O jūs nieko būdami studentais negirdėjot mitų, ant kiek geras ir veterinarų dienas, ant kiek, vien mergu, ant kiek daug panūkai iš Vilniaus važiuoja studentai ja. Į veterinarų dienas. Aš kūnių norėjau būti vien. Priglausti. Blet, seniu, man Sicilija ir pasakys, aš būsiu veterinarių, nes nori gyvūnus gyventi. Ne filologija ir ne veterinarija. Sakyta, jo, sakyta, kad jeigu myli arklį, myli bib. Sakiau, jiems pats sakė. Ne, nu jau 10 metų žmogui. Supranta. Už tai jau daugiau supranta. Jie da daugiau. Mus daugiau supranta. Gerai, istorija. Seksas su pareigūne būnant nusikaltėliu. Pareigūniniai? Turbūt. Sveiki. Be abejo, viskas anonimiškai. Ne, nu, blėt, pradėsim čia bazarį. Kas mes, tu ką čia, blėt? Tokia? Kas mes tau, blėt, chemijos antra kursės, kad mato laiškus rašytumėm su pavardėm ir vardais. Mentum. Mentum. Gerai. Sėku jūsų podcastą nuo pat pradžios. Pralinksmat vakars, ačiū kad esat. Ačiū tau. Pralinksmat vakars kameroj. Pas mus tik tai kaširuoju ir leidžiu pažiūrėti ir podcastą jūs paklausyti. Daugiau. Mes pats prižiūrėtai žiūrim. Ne. Kartu dar pažvengiam. Pažengiam, kuris esam. Prižiūrėtai dažniausiai stonkus. Nu. Jo. Nusikaltėliai katleriai. Katleriai. Gerai. Na, tai istorija prasideda daug metų atgal, kai dar kūras buvo pigus ir kai dar Katleris stumdavo humoro klube. Tai čia 29-20, sakyčiau. Buvo savaitgalį žiema gan šalta. Su kolektyvu nusprendėm pasiausti mieste ir nueiti į klubą. Aišku, viskas buvo gan natūralu, prie barą pamačiau nuostabią merginą, riestas už pakaliukas, mėlynas akis, na... Tikras saldainiukas. Pratom. Ja. Tai įtraukęs pilvą ir išmetęs rėmą su šypsena priejau ir pradėjau kalbinti ją. Jau matėsi, kad ji nėra joninė. Tikėjus, kad dirba kažkur valstybės struktūrose arba kokia ten direktoriaus kavos nečiau. Blet, matosi iš kalėjimo. Arba tu esi deputatė nachui, arba sekretorik. Arba piešką nachui, kad kavą nečiuoju. Gerai. Apie savo profesiją ji neužsiminė. Apie gerai, arba nieko. Galėjo nerašyti laišką, dabar jau žinom. Ja. Nes jis dabar build upins, ja. Mes jau žinom jos profesiją. Iš temos. Apie save ir daug nepasakau, kaip būdinga mūsų pasaulyje. Na, pašokom, išgėrėm, viskas buvo kaip eilinė diena ofise. Jau paryčiai. Abu buvom pakankamai girti ir nusprendėm kažkur įsimesti. Pareigūnė pas save... Ai, tai išdavė, ką tik pareigūnė. Pasirodo mentė. Jo, pareigūnė. Pas save namo nesikvietė, tai teko imti iniciatyvą ir važiuoti pas mane. Žirmūns. Na, naktis... Jos darbelį. Naktį komisariotą. O, mano darbas. Menulio gatvį. Kavaliuko gatvį. Na, naktis tikrai buvo įstringa. Ai, tai važiuojat pas mane. Na, naktis tikrai buvo įstringa. Seksas valdingas ir tikrai įdomus. Iki dabar prisimenu kaip ją kaip lovos karalienė. Bet šiandien esmė. Kulminacija prasideda ryte. Mergina atsikėlė anksčiau už mane. Buvau lovoje nuogas. Aišku, naktį šviesos nebuvo, mano kūno tatiruotės nesimatė. Bet ryte pamačius kalėjimo tatiruotės, kurių pilnas kūnas, suprato, kas pervelnysios. Ir kaip neturėjo įsigast. Jo, ir kurgi... Dabar tu mano bendrininkė, blėt. Namie, blėt, kur videka žiūrėjo, vokts videkas, blėt. Vokso krūvo, blėt. Babkas. Vyračiai, keturi. Paškoni keturi. Puškos, blėt, su kvietos. Kurienai pasieksiuką, davai dar pažiūrim YouTube'o, kad nors tas bičis sako, davai pažiūrim čiornį delfiną. O, kai čia tas baisus kalėjimas. Gal tas kaip prison pažiūrim. Norėtum tokiem pabūt. Žinai, kur norėtum, nebijotum tokiem buvęs, blėt.
Bet čia senių roleplays, gerai, Oza. Žinai, vat ką, Zybis Oza, žiūrėt, nes ten ir iš tos pusės parodai. Daug. Ir kurgi nebus pareigūnės smalsi. Kol megojau savo kietai ryte, supykus ant savęs pareigūnė, kad permėgoje susėdėjusi, iš principo jie apšnikštinėjo mano namus. Miegu labai kietai. Seniai, jinai padarė kratą. Jo, maladiet, seniai. Jis leidai, kur yra gyvatė. Tai čia yra ne, tai yra, kaip čia, tas, žinai, kur būna, infiltruotas, noriu sakyti, integruota policija. Bet seniai, aš jau matau čia įdomiai. Aš biškį porą sakinių į priekį perskaičiau geras laiškus. Apšnikštėje namus. Virtuvėje laikiau mažo kalibro ginklą. Sakau tau. Jip. Čia dviračiai, čia būtų dar vanduo, žinai, kuriam leidimo faktus neturėjo. Fak, kodėl fakt? Tik lochai turi ginklas. Jeigu turi tatuiruočių kalėjimo atpažįstamą, tai reiškia, ar ten žvaigždutės, ar dar kažką, tai faktus, kad tu... Vėl pataisiau. Gerai. Faktus. Sudėsim. Na, tikriausiai jį tą pareigūnę, kur dirba 24/7. Gaila. Ne, ne kaip jisasi nedirba. Ne ta, kur drožiu. Jo. Kriminalistė, tipo? Ne, nu kad netgi ir netarnybos metu yra... Kaip medikas. Mentė, žodžiu. Jo, jo. Ir pareigūnai, ir mentai. Gerai. Ir pilotai, ir lakūnai. Gerai. Ja. Jaučiu, kažkas mane žadina. Atsimerkiu ir matau kriminalistą pažymėjimą. Kriminalistą pažymėjimą prieš akis su jos nuotrauką. Kriminalistė. Einai pati senė to? Jo, jo. Ir dar su ginklu, blėt, jo, jau. Žinai, per burną pakalvoja. Tas toks padar išrėjo. Pasakyk kažką. Pizda, šiandien. Pasimečiu ir prisiminiu visas nuodėmes. Ji jau buvo pilnai apsirengusi ir paskambinus kolegom. Eikt. Eikt, nahai. Kas blet, žinai, ką, aš tikrai bičio pusėj. Nu, ta prasme. Blet, žinai, kas yra? Jo, nu, blet. Nu, sen, tu turi duoti jail free card. Jo, jo. Žinai? Dabar aš ateinu, tarkim, pagal profesiją, permėgu su kažkuom, randu piesę, blet, kambarį pasie, visk statom spektaklį. Nu. Žinai, nu, tipo, dirba mano. Ne, ne kitai pasakys, tu ateini pas mane ir iškvieti mentus, kad aš įpisau ratą, blėt. Ne, aš atvaru. O mes tik draugai, mes net nesipisam. Aš atvaru pas te, tu paleidi James Blunt, aš iškviečiu mentus. Jo, nes... Kodėl mantelį? Mantelį. Klausys? Ne, neklausys. Ne. Jau mentai, belgi. Jo, stonks jau filmuoja, blė. Nu, sen, kur? Ką čia padarėjai? Nu, kas jim ir, blė. Negerai, na. Nu, ne, pažiūrėk, imkit pavyzdį iš chemijos dėstytojai, blė. Hihi, haha, pasilaižiai, pasipisot, ir aš jį ten, ir aitį aštunkę. Baigiai, doktorantūrą. Dešimkės nerašyk, bus įtarimus. Na. Ir aitį aštunkę išvažiuok, blė. Baigiai, doktorantūrą, ne viskas, baigiai, sen. Ką, jis kažką blogą, nužudė ką nors, jis, blė. Maišo, tegu maišo, tos tinktūrus, blėt. Tau gaila, jai ta duota teigiama, blėt. O čia, pizda, blėt, iškvies, na. Aš, nu gerai, žinai kada... Kriminalistų, blėt, tavo chatą. Žinai, kokiu atveju pateisinčių pareigų, jeigu jis būtų paieškamas su žudystė kokią, žinai, ir tipo vis Lietuvą įgaudo, ir tada galvočiau, blėt, da pasipisau, dar algą pakels, žinai. Bet čia... Tiek pisaus, kol pagavau. Mle, nu gerai. Nu vėl, nu, okay. Čia įdomi tema pabazarin. Jeigu rašytų policininkė, gal jeigu rašytų policininkė, kokiom būtų, ką? Žinai, bet policininkė turi duoti ataskaitą irgi, kokiom aplinkybėm kokiom aplinkybėm ir dėl kokios priežasties kvietė kolegas. Kodėl tu pasikatai buvo iš šeštą rytą? Ne, tai gerai, aš taip buvau klube, taip mes paspišom. Gerai. Kaip sakai? Gerai, mes paspišom. Gerai, nu mes nemaži vaikai esam, mes viską suprantam. Tai aš gerai, buvau pasipaspišom. Dabar, aš nuėjau į rytę ir tam... Stolcas toks, blė. Stolcas pas toks. Žvaigždės čia. Sainu, per vidurį. Soborai, per nugarą šeši. Ai, man rašė pareigūnė iš ano podcast'o. Sako, mes netaip supratom, kai jis pasakė, kad atostogos jam buvo. Nu, dėl, kad turėjo išvarė iš klubelio namo. Ir ką, žolės turėjo, ne? Ne žolės, maišiuką. Ai, maišiuką, jo. Ir kai sako jam atostogos. Tai ne jinai iškvietė, o sakė, kad jisai pakliuvo ar taip ten po porą savaičių pats pakliuvo savarai. Jie atostogas, ne? Jo. Tai jinai norėjo pasakyt, kad jinai nebuvo ta... Kas atostogas? Kur pakiš. Kelialapį nupirko. Jo. Nu, tai va. Nu, o šita,
pareigūnė buvo. Vat šita jo. Kol kas ta pati kelionė agentūrai dirba. Yeah. Jau buvo pilnai apsirengus ir paskambinus kolegom, tai gavas taip, kad jį mane sulaikė. Atvažiavo dar policijos ir buvau išvestas tiesiai į ekipažą su dideliu pachmielu. Skaudančiu kaklu, na valdinga moteris buvo, tiek daug dirbt naktį ližuvių, supraskit vyrai. Va, labai... Va, normalus vyras, blėt, kad ir sėdės, bet vat, moterį pamalonina, blėt. Va, jo, į panetkėse, ne, viskas. Pizdalai. Tai jinai, supranti, senė, aš manau, žinok, jinai tikrai žinojo, kur eina, jinai norėjo dar tokį, jį, žiūrėkai būna, pažemint savo ir dar dabar aš, blėt, tave kurvą paimsiu. Sakai, jinai žinojo, kur eina? Nežinojo. Ne, nu. Nemanau. Nežinojo. You never know. Ar blėt, kaip turėjo operatyvinės informacijos turėjo. Sen, nu nėra jos tokios durnus, kaip atrodo, kad ne. Važiuoja pas kažką į chatą. Senė, penktą rytą, nėra nieko darniau, kaip merga penktą rytą, blėt. Tai jau tu man nesaky. Jo. Nieko nėra darniau. Jai ar jam? Ne, nėra durnesnė sutvėrimo pasaulį, kaip merga girta penktą rytą. Jo. Ta prasme, kad jinai galėjo, blėti, keturiesią, nahui, į kalėjimą. Jie galėjo nusivežti į kalėjimą, išpistrinti iš ryto būt, o, blėti, kažką reikia daryti, reikia kažką... Pažiūrės, kaip atraukti. Sen, jeigu mergas, va, kaip penktą rytą, jos tik užsimet tos arklio iš tuos, ir jinai nori vieną tikslą, ar ten nuvaryti kažko, nu, ar vieną sekso, kitas dar kažko, kitas nori draugę parvest, jo. Kad jinai neprisidarys. Ir jas tik vieną tikslą. Kitas būtinai pamyšt po balkoną. Ne, ne, tai tikrai netik, kad jinai ne, žinojo. Ne, juokavai man telis nepulkti jau čia. Jo. Ko? Dėl ko man turėtų pul? Aš gal dėl seksizmo, nežinau. Ne, ben, mes esam šiaip durini visą laiką. Taip. Moteris išgėrusios ir te jos, blėt, visiškai nusirašo. Yra toks senas geras posas. Penktą ryto girta moteris savo Putinė šeimininkė. O jeigu jau liaudis, taip šnek. Putin gyvena savo gyvenimą. Taip, ne, tu įsivaizduoji, tavo vienas darbas yra saugoti savo važinką nuo nepažįstamų žmonių. Ir tau nukren, ir tau atsidengi vieną net. Ir tau... Ir dar išsijungi gynybą. O boksioris jisai žino, žinai. Jis tik ir žiūri, kad tas kepenis atsidengs. Na. Sen, jis žmogus žino, kaip pasinaudoti šitą progą. Gerai. Jis laikė, žodžiu, tai kai jau esu uždarytas ir po 20 valandų kamerą esu atvesdinamas į apklausą ir pamatau dvi tyrėjas. Viena su kuria mėgojau ir kita, kuri mane buvo uždarysi kalėjimą porai metų už plėšimą. Good cop, bad cop. va čia yra, žinai, gerai. Seni, kokios mintys turėjo būti galvoj? Blė, jos mane dabar abipis. Na? Dabar trysamas bus, yeah. Seni. O čia, ne, toks, a čia nėra taip, kad jūs turit tos, kur man tyrėt, man turit nepažįstamas, yeah. Būt, kad nebūtų interesų konflikto. Ne, neturi tai būt. Čia tu filmas prisižiūrėjai. Aš galiu po vieną skambut, galiu čia irgi išfilos. O nėra, dabar, kad jūs šališkos esat, turbūt. Nebiskai, kad advokatai. Advokatą turi? Ne, turi. Čia nebūna advokatų Lietuvoje. Tai tyliai. Kam tu skambini? Tyliek į smirdėk. Mergai paskambini, mergai, aš su Dima dabar jau. Išjunkit kamerą. Išjunkit. Gerai, kalbs. Gerai. Tai tikrai pasijaučiu nejaukiai. Po visos apklausos ant galo pasakiau tai, na, kad ir gausiu dabar problemų iki kaklo per tave, vis tiek buvo verta tokią moterį pamilėti. Nice. Bau. Prie kolegas jis pasakė. Ir taip duodamas parodymus parašė. Ja, ir pasirašė. Visas gerai. Vis tiek pareigūnė buvo jūs malonu papyti. Gerą darai oralinį. Pareigūnė Mačiukaitinė. Gerai. Vis tiek pamilėti, jeigu galėčiau laiką atsukti atgal, vis tiek pasielgčiau taip pat. Liet, koks taip romantiks. Pareigūnė išraudo ir nusišipsojo vyresnė tyrėja. Tai jau ten nuovadai buvo viskas, aišku, kas vyksta. Bent jau su pakelta galva ir pikta šypsena buvau paleistas iki teismo namo. Tai istorijos pabaiga tokia. Už ginklą gavau 2 metus laiko lygtinai sėdėti namie nuo 10 vakaro iki šių ryto. Per tos 2 metus iš neturėjimo, ką veikti, susimaščiu apie gyvenimą ir pasukau doros keliu. Šaunuolis. Jau ilgą laiką verslauju, kriminalą pasaulį palikau, esu laimingas ir iš dalies dėkingas pareigūnį už tokią naktį ir už tai, kad atėjau protą. O mes vat apkaltinam žmogų. Ne, ne aš tai mačiau, kad žmogus... Ne, apkaltinam pareigūnį. Nu. Negarbingo elgis. Galėjo kaip duoti žodinį įspėjimą. Būtų nepataisę.
Ne, gali būti, gali būti. Jo, jis, aš manau, jis per du metus suprato. Jo. Bet ar jie, blėt, aš labai norėčiau, kad jie dar, kad čia dar jūs sagai, ne vis būtų dar užsibaigę. Aš norėčiau, kad jinai dar ateitų patikrinti, ar jis namuose sėdi. Čeka. Jo, jo, su bonki vyną. Jo. Sėdi namie. Jo, gerai. Apyvarpė uždėti. Iki šešių ryto sėdėsi dabar, blėt. Apyvarpė uždėti. Apyvarpė, jo, su pipsės apyvarpė, blėt. Blet, čia sen iš fantazijų, kiek galim visko pritraukti, žinai. No. Žiūrėk, aš dabar tau 10 vakare skambinu ir jeigu tu man neatsinti, kokį melodiją vibratorius ja. Groja, tu nemierėjai. Jeigu tu man riešu, tu neatsinti iš spausto. Nauja. Vadinas... Su šios dienos laikrašio. Ja. Ant šios dienos laikrašio. Ant Respublikos. Riešutuką. Ai, sako, dėl man taip jėkinga, blėt. Nežinau, nes labai vizualiai viską. Mm. Gerai. taip, sumašiau apie gyvenimą, pasakau doros keliu. Esu laimingas ir dėkingas pareigūnį už tokią naktį ir už tai, kad atėjau į protą. Tai jei klausai pareigūnę, turiu tau ačiū ir tikiuos, kad pamatysiu tave vėl kada nors gyvenime, bet tikiuos geresnėjim aplinkybėm negu buvo. Nors gal jau esi sukūrų šeimą ir auginė mažus mentukus. Prašau, parodžiu, tikrai nebėra. Mentukus, mažus mentukus. Blet, pyksi, žinai kur, ja. Aš atleidu, ja. Tiek, tu pakeitai mano gyvenimą, bet tu vis tiek mentė, kur va mentė, esi vis tiek, blet, pyksi. Mentė buvo į mentę, liks. Ja, ja. Eik, dachui, ir didelis dėkui negyvą eterio komandą už tai, ką daro. Nenustokit kurti tokią turinę, tik jo istorija patiks ir gerai pasijuoksit, pusę nakties laužiau pareigūnį, pakeitė, ei, parašysiu, laužiau, blė, laužiau pareigūnį, kuri manęs pakavo. Anonimus, ačiū tau, seni, blė, tikrai, tikrai geras laužiau. Zaibys, kad yra daikelė ir parašysiu ne, istoriją. Ne, tukai yra dabar pizda. Kiekvienų palinkų. Seni, pizda. Jie tikrai. Maži mentukai. Kokie šitų faino mažų mentukų vardeliai. Mažais mentukai. Eik, tada. Eik, na. Lietus gerai. Vsio, viskas geriau, niekaip nebeužbaigsim šitą podcastą. Jo. Rašykit laiškus mums ir toliau. Rašykit, labai gerai. Apie seks, suprantat, kad apie seksą įdomiausia. Geriausia. Mes šį bandėm nutolt nuo sekso scenos. Nevert. Sen, rašykit, su kuo pisatės. Ir kai, ir kas pakeitė jūsų gyvenimą. Ir kas blogiausia už tai nutiko jums. Jo. Turit istoriją, hebra. Jeigu ne, tada vėl... Kas nutiko už tai, kad dybio nenulaikėt? Rankui, jo. Tai negyvas eteris eta gmail.com. Kas daugiau, ką turim pasakyti? Viskas, ne? Tikriausiai. Pirkit mėsą, audžerkį. Aš kiekvieną dabar podcastą galiu paminėti. Kaip atsiliepimai? Pareina? Nežinau, atsiliepim, bet išpirko labai gerai. Ta prasme, viską, ką buvom prieš tabelevę, išpirkom ir savaitį į priekį dar. Tai jo, jeigu kas nusipirkot, paragavot, parašykit, užtaginkit, pasakykit savo nuomonę. Labai įdomu. Netikiu, kad bus blogų daug komentarų. Nice. Manau, bus nice. Geri. Nice. No, tai tada... Aš pasišėrins pas save. Jeigu kad ir blogai, ir gerai, aš pasišėrins. Jei nori dar turinio šią savaitę, galite mano kanalą pasekti, man ja. Stonkus YouTube. Kaip pasipiršo Gedminiai? Vlogai, išeina nauja laida apie sportą, kūno kultūrą. Tai bus po to savaitgalį turėsim ir bernų kelionę į Varšuvą. Mini video, tokį mini vlogelį pasidalinsiu. Tai va. Kas dar? Rol, kad tu nori kažką? Ne. Nieko, aš neveikiu. Nieko, jis nenori. Nieko nedarau. Jis tik ateina pažveng, blėt, nesan, pašnekėti ir viską. O ką tu dirbi šim kvėl? Onako, dirba tik, kas pinigų neturi. Loh. Ei, einam reklamą daryti. Va. Davai. Aš varau Lietkabelį žiūrėti su ryt ir labai stipras. O aš važiuosiu į šalikų filmą Piligrimas žiūrėti. Apie bus savo menininkę dabar ir žiūrėsim. Taip filmas žiūrėsim. Su šito outfit'o, ne? Ką? Su šito outfit'o. Ne, persirinkti kažką šaliką. Su kostiumu reikia dabar. Paieškosiu marškinių gal kokių senų. Yeah. Sportbičių. Turtleneck'ą. Laikrodį tikrai nusipirkti. Žinai, kur atrodytum kaip BB's 6 rytas. Jo.
Ant smakro tartulneką biškį užsismauk. Užsidėsiu ko negražesnis rūbus, neimsiu popkornų, nieko neimsiu. Kad ir visą laiką mišt norėsiu, kad būtų. Į tokį filmą, tai nebent vyno taurė. Kokią vyno taurė? Ne, po filmą. Ne alkoholį, ne. Nusilakti žemės graibimo. Gerai, ir jums tą paties linkim. Pavasaris artėja, ateina. Dideliai žingsniais. O nenustokit aukot, jeigu... Tu nenustok šnekėti. Nenustokit aukot Ukrainai irgi. Tai va.